Pandemija neskuba trauktis, bet žalieji klausimai vėl grįžta į darbotvarkės, dar aktualesni ir užaštrinti tos naujos globalių problemų patirties. Todėl šiandien man be galo malonu pasveikinti jūs jau 5-ojoje Lietuvos banko ekonomikos konferencijoje, kurios tema šiandien Tiesiame kelius į žaliąją ekonomiką. Tikrai labai smagu visus matyti jūs čia susirinkusius, bet taip pat džiugu, kad prie mūsų prisijungė ir dalyviai nuotoliu. Šios konferencijos formatas yra mišrus, dalis pranešėjų prisijungs internetu. Ir kaip visada vyksta tiesioginė transliacija ir jos įrašą galėsite rasti Lietuvos banko interneto svetainėje www.lb.lt. Pagrindinė mūsų konferencijos kalba yra lietuvių, tačiau pirmojo konferencijos dalyje dalinsimės tarptautinę patirtimį su dalyviais iš užsienio, tad ji vyks anglų kalba. So let me switch to English now for our international guests. Hello everyone and welcome to the 5th Annual Bank of Lithuania Economics Conference. I'm delighted to welcome all our guests both in person and remotely. Our topic today is creating pathways towards the green economy. The first part of the conference is international and will be held in English, while in the afternoon session we will switch back to Lithuanian as we will dig more into domestic issues. In a few moments, Chairman of the Board of the Bank of Lithuania, Gediminas Šimkus, will address you with welcome speech in Lithuanian. For the convenience of our international guests, we placed its English version on our website www.lb.lt. Taigi, žodis Lietuvos banko valdybos pirmininkui Gediminui Šimkui. Pirmininkė, prašau. Visi susirinkusiai, labas rytas gerbiamas aplinkos ministrė, gerbimieji kolegos, akademinės bendruomenės, verslo ir viešo sektoriaus atstovai. Good morning, dear guests, distinguished speakers. A sincere thank you for joining us at this annual, already the 5th Lithuanian Economic Conference, organized by the Bank of Lithuania. Ir tikrai nuoširdžiai džiaugiuosi, kad dalyvaujate, ypač smagu matyti tuos, kurie po ilgo laiko atėjo ir turime galimybę susitikti gyvai. Ir taip pat džiugu, kad su negalinčiais čia būti bent jau galime pasisveikinti virtualiai, taip pasinaudodami naujo ir galbūt kažkiek žalesnio hibridinio formato privalumais. Jei ne pandemija, hibridinis konferencijos formatas tikriausiai taip ir nebūtų atsiradęs. Ir kaip sakė Nobelio premijos laureatas Miltonas Friedmanas, tik krizė, tikra ir numatoma sukelia apčiuopiamus pokyčius arba kitaip tariant suteikia mums galimybės. O krizių ir iššūkių šis laikmetis tikrai nešykšti. Ir tai reiškia, kad suteikia mums naujų galimybių, kuriomis mes galime ir turime turbūt pasinaudoti. Ir viena iš tokių galimybių yra iš esmės transformuoti ekonomiką. Ir šios konferencijos garbės svečio ir pagrindinio pranešėjo profesoriaus Jano Goldeno žodžiais COVID-19 atskleidė prigimtinio ryšio tarp žmonijos ir planetos sveikatos svarbą. Pandemija parodė, kad dabar jau tikrai privalome kilti kovą su klimato kaita ir katastrofiškais to padariniais. Panaudojus visapusės žalinimo priemonės šią kovą galime laimėti, ją įmanoma laimėti. Ir vėl pacituosiu mūsų konferencijos pagrindinį pranešėją. Jei pandemijos iššūkis yra laikinas, tai klimato kaitos iššūkis yra nuolatinis. Ir profesoriau Janai Goldenai, iš tikrųjų labai nekantriai laukiu jūsų pranešimo. Kolegos, žinau, kad nenustebinsiu jūsų pasakydamas, kad klimato kaita yra vienas didžiausių, vienas svarbiausių, galbūt ir pagrindinis iššūkis, su kuriuo kovoja pasaulis. Vidutinė oro temperatūra nuo 1850 metų padidėjo beveik 1 laipsniu Celsijaus ir jei nesimsime realių pakankamų ir nuoseklių bei kryptingų veiksmų,
30 metais, palyginti su laikotarpiu iki pramonės revoliucijos, temperatūra bus 1,5 laipsnio Celsijaus aukštesnė. Mes tą matome ir iš kasdienos, bet ir apskritai pasaulyje vis dažniau fiksuojami įvairūs temperatūrų ekstremumai, dažnėjantis potviniai, sausros, sparčiai kylantis vandenyno lygis. Pagal blogiausią scenarijų 2100 metais vandenyno lygis galėtų būti 2 metrais didesnis negu 2 metrais didesnis. O tai reikštų Lietuvai užlieta Nemuno delta, nuplautas Pajūrio kopas. Be abejo, kitose valstybėse, kurios yra mažiau iškilusios virš jūros lygio, pasekmės būtų dar ir labiau katastrofinės. Klimato kaita didina ir oro taršos problemas. Šylant klimatui didėja blogojo ozono koncentracija atmosferoje, o didelio koncentracija be abejo kenkia žmonių sveikatai. Pasaulio sveikatos organizacijos duomenimis būtent dėl oro taršos per metus pirmą laiko miršta daugiau kaip 400 000 žmonių. Ir skaičiuojama, kad kasmetiniai nuostoliai dėl su klimato kaita susijusių veiksnių, įskaitant papildomą apkrovimą sveikatos sistemai ir pirmalaikės mirtis, Europoje viršė 15 milijardų eurų ir ta suma nuolatos didėja. Didėjant grėsmėms tiek ekosistemai, tiek ekonomikai užsibrėžiami ambicingi taršos mažinimo tikslai. Ir žinia, nei klimatas, nei jo kaita neturi sienų. Šis iššūkis yra pasaulinis, todėl sėkmingas su juo susijusių rizikų mažinimas yra įmanomas tik pasitelkus tarptautinį koordinavimą. 1997 metais pasirašytas ir 2005 metais įsigaliojęs Kyoto protokolas buvo pirmasis tarptautinis įsipareigojimas mažinti taršą siekiant sustabdyti klimato šiltėjimą. Visgi realus to poveikis buvo pakankamai nedidelis, nes lietė tik išsivysčiusius kraštus. Kito tarpu didžiausiais teršėjais palengva tapo tos didžiosios besivystančios šalys ir ekonomikos. Situaciją turėtų pakeisti 2015 metais pasirašytas Paryžiaus susitarimas, tai kad Paryžiaus susitarimą pasirašė 186 valstybės, kurios atsakingos už 96% išmetamų dujų, rodo, kad žalioji politika tapo prioritetinė daugelį šių šalių ir tai yra didžiulis diplomatijos laimėjimas. Visgi, jau dabar matome ir skaičiuojame, kad Paryžiaus susitarimų įsipareigojimų jau nepakanka. Net jei visos šalis ir įgyvendintų Paryžiaus susitarimo įsipareigojimus, vidutinė oro temperatūra šio šimtmečio pabaigoje būtų 2,7 laipsnio Celsijaus aukštesnė negu jau mano minėtas XIX amžiaus vidurys. To padariniai, kaip minėjau, katastrofiniai. Todėl turime siekti jau ir ambicingesnių nei Paryžiaus susitarime nurodytų į kovą su klimato kaita orientuotų tikslų. Ir ES šioje srityje yra lyderė. Perėjimas prie klimatui neutralios ekonomikos yra ES prioritetas, o žalioji politika yra integruojama į daugelį veiklos sričių. Europos komisija paskelbė žaliąjį Europos kursą, jo pagrindinis tikslas transformavus ekonomiką iki 2050 metų tapti poveikį klimatui neutralizavusių žemynų. Plačiau apie žaliąjį Europos kursą, ypač apie tai, kaip jį paveikė koronaviruso pandemija, esu tikras, kad pirmoje konferencijos sesijoje papasakos profesorius Tomas Terneris. Kad ir kaip bebūtų, COVID-19 pandemija nesumažino, o priešingai padidino ES siekius reikšmingai sumažinti šiltnamio efektą sukeliančių dujų emisiją. Ambicingi ES iškelti tikslai mus taip pat ragina imtis ryžtingų veiksmų, ypač žemės ūkio, transporto ir energetikos sektoriuose. Jie šiuo metu yra vieni didžiausių šiltnamio efektą sukeliančių dujų sektorių. Lietuvoje žemės ūkio sektorius generuoja reikšmingą dalį išmetamų šiltnamio dujų, todėl neabejotinai būtent šiai sričiai tenka vienas svarbiausių vaidmenų įgyvendinant ES žaliojo kurso tikslus. Ir profesorius emeritas Alanas Bakvelas, RISE fondo tyrimų vadovas, šiandien su mumis, tikiu, pasidalins savo ekspertinėmis įžvalgomis, kaip žalioji pertvarka keičia ES bendrąją žemės ūkio politiką. Nebejoju, kad ir Lietuvai bus daugybė naudingų ir reikalingų įžvalgų. Taip pat privalome transformuoti Lietuvos transporto sektorių, kuris išmeta beveik trečdalį visų šalies taršiųjų dujų. Investicijos
investicijos į modernų viešąjį transportą, švarias privačias transporto priemonės ir joms būtinos infrastruktūros plėtrą galėtų sumažinti tiek transporto sektoriaus priklausomybę nuo iškastinio kuro, tiek ir paties oro užterštumą. Kalbant apie iškastinį kurą, pažymėtina, kad pastaruoju metu labai išaugusi dujų ir iš dujų gaminamos energijos kaina akivaizdžiai parodo, jog privalome nedelsdami investuoti į atsinaujinančiąją energetiką, taip sumažindami priklausomybę nuo iškastinio kuro ir išorinių energijos tiekėjų. Žalioji energetika yra raktas į Lietuvos ir visos ES energetinę autonomiją. Jei Europa apsirūpintų žaliąją energetiką, naftos ir dujų įtaka savaime mažėtų. Kartu mažėtų ir jų kainų svyravimą įtaka vartotojų kainoms. Dar daugiau, klimatui draugiškos investicijos, pavyzdžiui, iš švarios energijos technologijų kūrimą, jų vystymą ir susijusius produktus, kurių poreikis ir poveikis ateityje tik didės. Jų gamyba ne tik sprendžia klimato kaitos problemas, bet ir padėtų šalies ekonomikai kilti vertės grandinę aukštyn. Tenka pripažinti, kad praktinis šių ambicijų įgyvendinimas nėra ir nebus lengvas. Žalioji kryptis ir atitinkama ekonomikos transformacija iš esmės keičia Lietuvos ekonomikos galimybes. Nauji tvarumą nukreipti ekonomikos modeliai leidžia šalims iš naujo susirikiuoti prie starto linijos. Todėl ypatingai svarbu turėti aiškią politinę viziją, kuri padėtų verslui atrasti pelningų naujų verslo modelių, kurie atlieptų žalėjančius vartotojų poreikius ir lūkesčius ir būtų žiedinės ekonomikos dalimi. Turime dėti visas pastangas, kad Lietuvos žalioji transformacija būtų sėkminga. Yra skirtos didžiulės lėšos, būtina pilnai ir tikslingai išnaudoti ES ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo priemonės, taip vadinamo RRF fondų lėšas sutikiamą finansavimą, beveik milijardą eurų Lietuvos žaliesiems tikslams ir tapti tvaraus ekonomikos augimo lyderiais. Ir dar kartą pabrėšiu, tai yra ypatingai svarbu, nes iš principo šių tikslų, šių krypčių gyvendinimas sustato šalis prie starto linijos ir maratonas prasideda tam tikrą prasme iš naujo. Antrojoje konferencijos sesijoje šią popietę būtent apie tai ir diskutuosime ir ponios Rasa Tumaševičiūtė ir Jurgita Giržadienė pasidalins įžvalgomis, kaip Lietuvos verslas galėtų tapti konkurencingesnis ieškant žaliųjų sprendimų, o gerbiamas Lietuvos Respublikos aplinkos ministras Simonas Gentvilas plačiau atskleis ilgalaikės kovos su klimato kaita ir energetikos politikos viziją. Ir džiaugiuosi, kad tiek ponios Rasa, Jurgita ir gerbiamas ministras sutikote prisidėti prie šiandienos mūsų, manau, labai svarbios diskusijos. Gerbiami kolegos, ekonomikos transformacija yra manoma tik sukūrus tinkamą paskatų sistemą. Tarptautinės institucijos, įskaitant Tarptautinį valiutos fondą, teigia, kad mokesčiai, ypač CO2 apmokestinimas, yra viena veiksmingiausių kovos su klimato kaita priemonė. Ir kitaip nei investicijos ar taršos reguliavimas, išmetamųjų dujų mokesčiai duoda dviejopą naudą. Jie ne tik taiso rinkos ydas, bet ir generuoja mokestinės pajamas. Ir Lietuvoje tokio mokesčio kol kas neturime. Atvirkščiai, vis dar daug yra mokestinių lengvatų iškastiniam kurui. Būsiu atviras, siekiant klimato kaitos sumažinimo tikslų, Lietuvai teks ieškoti būdų, kaip keisti mokestinę sistemą ir labiau apmokestinti taršą. O čia būtina pabrėžti, kad visi mokesčiai turi būti taikomi laikantis teisingumo ir tvaraus ekonomikos augimo skatinimo principų. Kitaip tariant, mokestinės paskatos bus veiksmingos tik tada, kai bus užkardytos galimybės manipuliuoti mokesčiais. Ir tam būtinas ES indėlis. Konkrečiai, būtina sutarti dėl ES pasienio anglies dioksido korekcinio mechanizmo. Ir džiaugiuosi, kad daugiau apie fiskalinės politikos kryptis siekiant pažaboti klimato kaitą šiandien galėsime išgirsti iš Tarptautinio valiutos fondo vyriausiojo aplinkosaugos fiskalinės politikos eksperto pono Jano Pario. Ir nors kovoje su klimato kaita pagrindinis vaidmuo tenka fiskalinėms priemonėms, centriniai bankai, kurie atstovauja, taip pat gali prisidėti ir turi prisidėti prie ekonomikos žalinimo. Ir iš esmės žalėjimo ir žalinimo link galime kreipti daugelį savo veiklos krypčių pagal kompetenciją, nes norėdami pakeisti pasaulį,
turime pradėti pasaulį keisti nuo savęs. Tvarumas yra vienas strateginių Lietuvos banko tikslų ir mūsų siekiamybė, kad žalias bankas ir tvarumas visose veiklose, ar tai būtų viešieji pirkimai, ar finansinio turto investicijų portfelis, atitiktų atsakingo investavimo principus ir prisidėtų prie ekonomikos transformacijų. Kalbant apie išorinę Lietuvos banko tvarumo kryptį, nukreiptą į finansų sektoriaus žalinimą, noriu paminėti keletą tikslų, keletą prioritetų, kurie padės žalinti mūsų finansų sektorių. Tai pirma, yra būtina efektyviai valdyti su klimato kaita ir tvarumo veiksniais susijusias rizikas. Turiu galvoje aplinkos, socialinę ir valdymo rizikas, taip vadinamas ESG rizikas. Ir, pavyzdžiui, finansinio stabilumo stebėseną planuojame traukti ir integruoti ir fizinę su klimato kaita susijusias rizikas, kylančias iš, pavyzdžiui, sausrų, liūčių ir kitų panašių negandų, tiek ir rizikas kylančias pereinamuoju prie naujos tvarios ekonomikos modelių laikotarpio perėjimo susijusias rizikas. Antrasis tikslas – ESG rizikų integravimas į finansų rinkos dalyvių priežiūrą, tiek identifikuojant jiems aktualias su klimato kaita susijusias rizikas, tiek ir įtraukiant žalį dėmenį į visus priežiūros etapus ir veiksmus. O tai reiškia, kad į žalį kriterijų būtų atsižvelgiama atliekant verslo modelio analizę, vertinant kapitalų ir likvidumo reikalavimo atitikti, testuojant nepalankiausiamis sąlygomis, atliekant kitus priežiūros pratimus. Ir pagaliau pinigų politika. Prieš porą mėnesių pasibaigė Europos centrinio banko pinigų politikos strategijos peržiūra. Ir vienas iš peržiūros rezultatų yra Europos centrinio banko ryžtingas įsipareigojimas tęsti klimato kaitos klausimų integravimą į pinigų politikos sistemą ir sąrangą. Tai reiškia, kad su tvarumu susiję veiksmai bus įtraukti į pinigų politikos veiksmus tokiose srityse kaip informacijos atskleidimas, rizikos vertinimas, įkaitos sistema ar bendrovių sektoriaus turto pirkimai. Ir vis dėlto tvarumas centriniams bankams, tvarumo klausimai, žalieji klausimai centriniams bankams taip pat yra naujas sritis, kurie netrūksta iššūkių. Todėl su nekantrumu laukiu kolegos iš Nyderlandų centrinio banko Olafo Sleipeno įžvalgo apie su klimato kaita susijusių rizikų įverčių standartizavimą, kaip centriniai bankai gali įvertinti savo rezervų poveikį CO2 emisijai ir galimybę per savo investicijų portfelius sušvelninti klimato kaitos įtaką vietos finansų rinkoms. Gerbėmieji, trauktis nėra kur, yra tik kelias pirmyn ir šitas kelias turės būti žalias. Pandemija parodė, kad kai prireikia, žmonės geba pakeisti savo įpročius. Ir vyriausybės taip pat gali imtis ryžtingų veiksmų keičiančių ekonomikos perspektyvas. Esame įgalūs ne tik žalinti, bet ir suvaldyti perėjimo prie klimato kaitos, prie klimatui mažiau žalingos ekonomikos rizikas. Galime ir turime identifikuoti darbuotojus bei regionus, kuriuos tokia ekonomikos transformacija paveiktų labiausiai, pirmiausia, pradėti kurti ir sukurti kompensuojančius mechanizmus, užtikrinti efektyvų darbuotojų perkvalifikavimą ir kurti naujas darbo vietas klimatui draugiškose veiklose. Vis dėlto ekonomikos netaps iki galo žalios, kol žalioji mąstysena nesivyraus mūsų visuomenėse. Aplinkosauginis, ekonominis ir finansinis raštingumas šitose srityse yra kritiškai svarbus. Ir tai suprasdami taip pat keliame finansinį švietimą vienu iš Lietuvos banko strateginių uždavinių ir tikslų. Simboliška, kad šiandien svarbiausioje mūsų metinėje ekonomikos konferencijoje pristatome kolekcinę aukso monetą, skirtą būtent socialiniams mokslams, kas yra ekonomika. Ir šią monetą užbaigėme Lietuvos mokslui skirtą seriją. Šių mokslų, kurių neatsiejama dalis yra ekonomika, tarp discipliniškumas ir tarpusavio sąsajos atsispindi monetos dizaine. Monetos reverse iškaltas geometrinis atskirų kubelių simbolis, formuojantis bendrą visuomenės statinį, rodo, kad sėkmingai įveikti klimato kaitos iššūkį ir įgyvendinti darnios ir tvarios ateities viziją galime tik veikdami visi kartu. Į šiandienos diskusiją susirinko būrys kompetentingų ir profesionalių dalyvių iš Lietuvos ir užsienio. Ir džiugu, kad ši tema sulaukė ir Seimo, ir ministerijų, nevyriausybinių organizacijų, ir visuomenės atstovų dėmesio. Tikiu, kad mūsų pokalbis ir diskusija gali suteikti postūmį
geriau panaudoti atsiveriančias galimybės tiesiant kelius į žaliąją ekonomiką. Ir dėkoju už jūsų dėmesį ir linkiu prasmingos ir geros diskusijos. Ačiū. Thank you, Chairman, for your intro. I guess it will be a good food for thought and discussions for all the participants. If you have questions for our speakers, you can enter them on slido.com platform using hashtag LB2021. And for those who are watching us online, please, you can enter questions in the field under the video window on our website, lb.lt. And now, it's our honor and great pleasure to introduce our keynote speaker today, Professor Ian Goldin. Mr. Goldin is Professor of Globalization and Development at Oxford University, former founding director of Oxford Martin School, and prominent author of numerous publications and books. So, without any delay, please, Professor Goldin, the floor is yours. Good morning. It's a great pleasure to be able to participate in this meeting organized by the Bank of Lithuania on such a vital topic of green pathways to sustainable growth. I'm sorry I cannot be with you in person. I would have very much liked to have been with you, but unfortunately I'm in Oxford having to teach here during the term of students. This is a vital and timely conference, and my hope is that your deliberations lead to breakthroughs in the way we think about these issues and also widen the understanding. With COP26 coming up in a few days, it's essential that there is much more attention. And there are many economic consequences which have not yet been thought through and which central banks and others need to get their heads around. It's right that central banks are concerned with climate change. This was not the territory of central banks even 5 years ago or 10 years ago, but now it needs to be. And there are a variety of reasons for this. The first is that asset values could change rather dramatically with stranded assets. And so portfolios of pension funds, portfolios of investments, stock markets will change in rather fundamental ways as we move towards net zero, as we have to over the next 20 to 30 years. As fossil fuels, but not only fossil fuels, sectors which depend on coal and coke, like steel, iron ore, and others, change their valuations, we will see a different valuation of products. And of course, we're going to see different energy prices, and thinking through what the consequences are for energy prices, perhaps higher in the short run, but much lower in the long run, because renewables and other alternatives will be cheaper in value and more distributed. So the first reason we need to think about this is because of changing asset prices. The second is because there are massive expenditure requirements associated with this. And these expenditure requirements on new grids, new investments in energy, the decommissioning of existing energy forms, the providing of social safety nets to those that are negatively affected, the miners, those working in coal power stations and others. These have very significant stimulus and fiscal consequences. I believe the fiscal consequences can be managed, but they need to be understood by bankers and by society. They have implications. And of course, stimulus needs to be designed very carefully, because what we learned after the 2008-2009 financial crisis is that stimulus packages can lead to higher carbon emissions. Then we saw a lull, a decline
in emissions during the crisis. But following the crisis, there was a sharp peak because stimulus is often spent on infrastructure, on cement, on steel, on building roads, and in other investments. And of course, that leads to rapid increases in carbon emissions. This time, in the COVID stimulus, we need to ensure that we do it differently, that we learn the lessons from the 2008 crisis to ensure that stimulus packages are designed to be green. And that is very difficult. So the first reason is assets. The second reason is the design of stimulus, the cost of stimulus, and of course, the monetary and fiscal consequences of this. The third reason we need to worry about climate change is because it leads to systemic shocks. We're already seeing this in multiple parts of the world: droughts, fires, floods, storms, and these have very significant consequences. We saw it in Hurricane Sandy, almost taking out Wall Street. We saw it in Katrina and the devastation of New Orleans. We saw it in the fires that ravaged California, leading to slowdowns in production and consumption. We saw it in Australia. We saw it in the Thai floods. And we'll see it with increasing frequency around the world. The growth in populations and in economic activity in the world is in coastal cities. And these cities are particularly vulnerable. In the short term, from tidal surges, from flooding, from hurricanes, from storms, and in the medium term, from flooding as oceans rise. And they will rise by maybe a meter this century. And so that has dramatic consequences. It also impacts on ports and supply chains, which will be negatively impacted. And the sorts of crises we're seeing at the moment in supply chains will be endemic. Globalization has brought many benefits. It connects us in new ways. It's allowed for rapid growth and economic development in parts of the world which have not been touched by it before. And I'm a great believer in globalization. It's brought more people out of poverty more quickly than anything else in history. And by globalization, I mean the flows across national borders of goods, of services, of people, of finance, of course, of digital transfers, and most significantly, of ideas. And those ideas, of course, have been fundamental to the transformation of Lithuania in its history. But globalization does not only spread good things, it spreads very dangerous things too. Our airports spread people and commerce around the world, but become the super spreaders of pandemics. Our cyber hubs and this cyber connectivity that enables me to participate in your conference is a wonderful thing, but has allowed the super spreading of cyber viruses, cyber attacks, ransomware, and others. And of course, financial centers provide the financial architecture which allows for the global economy to thrive, but at the same time, through its connectivity and growth, leads to the potential for ever-rising financial contagion and spillovers, financial crises. And good things that globalization brings can also lead to bad things. It's wonderful that over 1 billion people have energy for the first time. But that is leading to an escalation in climate change. And of course, the reason why countries like China are now such massive producers of carbon dioxide and other greenhouse gases. It's great that so many people are taking antibiotics for the first time, but that is leading to new risks, antimicrobial resistance around the world. And so we need to work collectively to manage these collective risks. And climate change is one of the most difficult to manage because it's slow and it's going to rise in significance. But it's also because the stocks of carbon in the atmosphere and the stocks of greenhouse gases were created by the rich countries. At one point in the 1800s, the UK, where I'm based, it contributed over half of global carbon emissions. But today, it's a small share. And China is by far the biggest producer, over double the flows from the US. And so
justice, economic justice, and the politics of this are very important. But there's no doubt that climate will be a contributor to major systemic risks in the system. And that is why central banks need to be engaged. So the first reason central banks need to be engaged is because of changing asset prices. The second, the stimulus, infrastructure, and fiscal and monetary consequences. And the third, because it's a producer of systemic risk. And central banks need to understand, much more than in the past, systemic risk. These are amongst the reasons why I think it's extremely important for countries to come together to understand this. What's going to happen in COP and what can we expect? Well, firstly, we need to live up to the expectations of the Paris Agreement of 2015. The national plans that countries were voluntarily meant to submit need to become binding, in my view. And there need to be penalties for non-compliance. What sort of penalties and how this will be done is a very tough political question, but we cannot have a voluntary system. This leads to the second issue, which is border carbon adjustments and potential tariffs. A great danger is the escalation of what has been happening already, which is countries outsourcing their production of carbon. We need to be more focused on consumption. If we have our steel produced somewhere else or our dirty carbon made somewhere else and then imported in goods, we should be accountable for the content. And so how one adjusts for this and ensuring that Europe particularly, which will move to carbon neutrality quickest, is not penalized by other more dirty producers becoming more competitive because they are not paying carbon taxes or not suffering from regulatory controls, needs to be done. So how carbon border adjustments are done, tariffs which reflect the carbon content without discriminating particularly against developing countries becomes, and particularly low-income developing countries, is vitally important. Africa produces less than 3% of global carbon emissions. It's very important that it does not get discriminated by border taxes, which become a backdoor for protectionism, which will slow economic growth and slow development. So one issue to be discussed at COP is this. A third is going to be the whole question of carbon taxes. The Stiglitz-Stern Commission recommends global carbon taxes of around $50 to $100 per ton of carbon emissions. These are big numbers. My view is we need global agreement on this to stop the arbitrage, to stop the trade of countries from low carbon taxes to becoming more competitive. How this is done, and particularly how the big carbon emitters introduce it, is vital. Many countries are introducing it, and many regions, Europe, the US, China, and the experiments in many other places. But we need conformity on this if it is not to undermine and change the nature of competitiveness going forward. So how this is done becomes a vital question too. And in addition, we need to go back to the promises that were made in Paris to aid developing countries. $100 billion a year was promised to developing countries. It has not been forthcoming. And this means that the deal of encouraging countries like India, South Africa, Brazil, Mexico, China, and others to accelerate their plans without penalizing development is stymied. The rich countries have got rich, the OECD countries have got rich on the basis of not pricing their externalities for their fossil fuel emissions and other carbon emissions, as well as, of course, the other greenhouse gases. They have had a free ride in this respect. Now we're saying to developing countries, in future, there's no free ride. You need to pay for the externalities. We need to recognize their legitimate needs
to say we need electrification, we need energy, and we need affordable, cheap energy because we're poor countries, and you need to help us do it. This climate problem was created by you, not by us. We are the part of the solution now, but we cannot carry the whole burden. And that leads to the question of offsets. Can we continue to produce steel and cement, for example, in the rich OECD countries by offsetting the carbon in other parts of the world through the planting of forests, through the paying of countries to adopt zero carbon technologies when coal might be cheaper and more available for them? And that is a vital part of it and part of what this 100 billion may do. Now, COP26 is happening at a time when the SDGs have been totally derailed by COVID-19 pandemic. We are living through the biggest development disaster in our lifetimes and perhaps in history. The World Bank estimates that 150 million more people are being pushed into absolute poverty by COVID-19. And about the same amount the World Food Programme estimates will suffer from hunger. In my book, Rescue: From Global Crisis to a Better World, I outline why doing things differently is so important now, and what needs to be done by bankers, by citizens, and others. The private sector has a vital role to play, and private finance to support this transition is vital. What we're seeing is a rapid growth with hundreds of new funds being established, which call themselves ESG or compliant with the transition to zero carbon. But are they? The integrity of these funds needs to be analyzed. We need an independent, as Marcani and others have argued, we need an independent authority that can tell us when we invest whether we really are compliant with the COP and with the need to get to zero carbon. We need a pathway from where we are with energy firms like the big oil producers, but also steel producers, cement producers, and very, very many others. We need a pathway that tells us that they're on track to reach these targets. We need credibility because there's a grave danger of greenwashing. There's a grave danger that we lose faith in these new funds, that they do not live up to the expectations we have placed in them of supporting this transition. And so as we move down this road, it is vital that we have an independent authority. Indeed, that is what is being proposed by the Institute for International Finance and by Marcani's task force. So greenwashing is a threat. We need to ensure when we are investing our pensions, etc., that this does not become a bigger problem. Another item that needs to be addressed in the context of the COP26 summit is, of course, the infrastructure needs of the world. Lord Nicholas Stern and others have estimated in a paper which is publicly available for the G7 that these needs run into the trillions of dollars per year. Where's the money going to come from? It's going to have to come from a combination of public and private finance, mostly private, but the public sector has a vital role to play. It not only has a vital role in setting frameworks which are predictable, which allow investors to invest, but it also has a vital role to play in absorbing some of the risk. So creating subordinated debt, guarantees, B loans, and other forms of support for private investment is extremely important as we make this transition. There are many countries who could make a transition who have not done so yet. And here we need to look, for example, at the case of South Africa, which I'm engaged in, which is one of the biggest emitters of carbon in the Southern Hemisphere. And what we see here is the vital importance of a deal which says we will allow you to close a coal power station a year for the next 20 years or so
and we will support you in a just transition towards that end. What this means is that we need to support them by giving these low-income and middle-income countries support to support their miners, the communities who depend on fossil fuels, and the investments in new technologies through technology transfers and through the seeding of venture and other funds. So there are many things on the agenda of COP. There's the question of national commitments, there's the question of border carbon adjustments, there's the question of carbon taxes, there's the question of aid and the transfers to developing countries, and of course there's the global infrastructure deals. Will these happen? We'll wait and see, but the politics are not promising. The tensions which are arising between the US and China make it very difficult to advance any global agreements at the moment. My hope is that these can be overcome and that everyone can look towards our common need in order to address this. There are many things which are not deeply enough on the Glasgow agenda of COP26. And one of them is the whole question of the future of food and sustainability of food. How do we make compatible the livestock industry, meat industry, and the way that we consume with getting to zero carbon, when we now understand that about 30% of carbon emissions and greenhouse gases come from livestock, from animals, and the whole animal system of feed. The destruction of the Amazon for soya farming, for example, needs to be addressed. We also need to go beyond the existing agreements to ensure that we begin to develop a means for forcing countries to meet their commitments. How this will work will require, in the first place, the rich countries, and particularly Europe and the US, to show the lead. The Green New Deals which have been announced are a great start, but they now need to be seen through, and they need to become examples, demonstration effect examples of how we can reconcile stimulus with the transition to zero carbon, the transition to a digital economy, and improve the quality of life of citizens without increasing inequality, which has already escalated very gravely due to COVID-19 pandemic. This is going to require quite a lot of changes in the system, which have not been seen so far. The US Green New Deal offers much promise, but there is a risk, not least because so much of it is in infrastructure, that it will lead to increased, not decreased, carbon emissions. We're seeing a remarkable story in the US, where the Republican-led states have been amongst the most active in driving the transition to wind farming and others, because the private incentives are great, particularly in the south of the US, for solar particularly. And so we see this rapid growth in solar in the more sunny states, California too, of course. This needs to now be, I think, affected more nationally. And we need to ensure that the design of these programs from the White House is not going to allow a rapid increase in carbon emissions. How this is done is going to be of vital significance. In Europe, we see massive progress. We see the capability of Brussels to borrow and to pass on the proceeds. And the Green New Deal in Europe, I think, has much promise. But we need more active intervention from Brussels with the national governments to ensure the money is spent wisely on the things that it's meant to be spent on. The autonomy of countries is, of course, a great thing in Europe, but the balance between Brussels and national capitals is going to be absolutely key in this. The South Korean New Green Deal is the one I believe is perhaps the most remarkable. Over $70 billion, and focusing not only on the transition to zero carbon, but also on the move towards full employment, on greater equity, and the transfer to a digital economy.
These are three great examples in the US, in Europe, and in South Korea of new types of stimulus packages, new types which central banks need to evaluate and understand. And the Bank for International Settlements has also been quite remarkable in demonstrating the importance of climate in the calculations of central banks, in the assessment of risk, and in the understanding the implications of monetary policy. My own view is that the inflationary worries that we all have through the size of these stimulus packages and the constraints that we're facing in supply chains at present should not be allowed to derail anything. Of course, stimulus is a danger. It's a danger for carbon emissions, and it's a danger for inflation. And inflation is something we must not allow to come back in significant and sustained ways. But low levels of inflation over the short term, I believe, can be tolerated. So as we evaluate these, we need particularly to understand this and understand the ability of the private sector to respond to incentives if they're given predictable incentive structures. And so regulation and predictability become extremely important in this. We see much more money tied up in venture capital now and waiting to be placed than is healthy for our economies. We see very inflated equity prices in some sectors, not least in the technology sectors. And we're beginning to see this in private equity. What we need now is this to flow through to greater competition in the renewables and energy sector and in the technology sector. So competition policy amongst producers of major infrastructure, such as wind farms, such as solar panels, and of course on our technology platforms, online delivery and others, is vital. And the European Union, I believe, is grappling with this. It is amongst the world countries, amongst the leaders in thinking about competition policy. So how this evolves in ensuring we have a competitive environment while encouraging private investment is going to be vital on this green pathway. And as we transition to a green economy, the future of our cities also becomes vital because they're more efficient than many other structures in giving us energy and allowing us to travel, to work, etc. But this has been challenged by COVID-19. And so as we grapple with the future of cities, we need to ensure that our public transport systems do not collapse. There's a grave danger in New York, in London, and elsewhere that we're seeing pressure on the public transport system because people are using private vehicles, because people are not commuting as much. And that is leading to a massive fiscal drain in large metropolitan areas. It's vital that we sustain these and that we keep public transport as integrated as possible and offering the opportunities for people not to use private vehicles. The transition to electric vehicles, of course, is important, but electric vehicles will only take us so far, and we need to sustain it with a backbone of public infrastructure, particularly public transport. Amongst the other areas that we need to address is getting off coal completely. There's been a worrying increase in demand for coal in China domestically. International finance for coal power stations now, thankfully, has been terminated, and we need to ensure that this remains so. But Germany certainly needs to reduce its dependence, as do many other countries. How we do this whilst continuing to produce steel and cement is going to be a critical technological question, and that also applies for cement. So sustaining the public investment in this is vital. It's a very complex and exciting challenge that we face. There are so many dimensions to getting to zero, and each needs to be tackled. Each has implications for the economy, for jobs of the future, for central banks, and of course, for the policies of our governments. My own view
is that we can overcome these challenges. For a country like Lithuania, there are many exciting opportunities in the digital world, in a much less resource-intensive world, in a world that embraces knowledge, in a world that ensures a sustainable and better future. But that doesn't come by accident, it comes by design. That's something, as I emphasize in Rescue, leads us from a global crisis to a better world. It's something which we need to work on and ensure we don't bounce back or we bounce forward, because bouncing back or forward takes us on the same road we were before the pandemic crisis. That is the road that led to the crisis and led to climate change. The word reset also worries me because it implies we go back to the operating system we had. We need now to do things differently. We need to see the climate crisis and the pandemic crisis as a wake-up call. The time to think differently, the time to act differently is now. Central banks, economists, and others have a role to play in this. We all need to refresh our thinking. We all need to come together in new ways, to work together for a more inclusive, a more sustainable globalization. We need to ensure that the world is left better for our children and generations to come. We do not want ours to be the peak of civilization. Let's ensure that by working together, we create a better world. Good luck for your conversations, for your discussions in the symposium and conference. My apologies. Professor Golden, for your deep and global insights. And let's now turn to our first session, which we called Adaptation versus Transformation. How do we make economies greener? And our first speaker is a principal fiscal policy expert of the International Monetary Fund, Mr. Ian Perry, who will speak about a major policy instrument, fiscal policy, and how can it be used to curb climate change. So let's listen to Mr. Perry's presentation. So I'll talk about fiscal policies for climate mitigation. So the last window of opportunity to keep alive the possibility of containing global warming to 1.5 to 2 degrees Celsius is closing, unless global greenhouse gas emissions are cut by 25 to 50% below 2019 levels by 2030. The Paris Agreement is working in the sense that 195 parties have signed the agreement, and over 50 countries have made net zero emission pledges for mid-century. But by itself, the Paris Agreement will be insufficient. Even if countries fully achieve the mitigation pledges they've made for 2030, this would only be cutting global emissions by 60% of the emissions reductions that are consistent with a 2 degrees Celsius pathway, and only cutting emissions by 1/3 of the reductions that are consistent with a 1.5 degrees Celsius pathway. Moreover, under the Paris Agreement, there's no mechanism for ensuring that even these mitigation pledges will be fully achieved. We think that carbon pricing has a central role in countries' mitigation policy. It provides across-the-board incentives to reduce energy use and shift towards cleaner sources of energy. It's cost-effective. It establishes the price signal that's critical for redirecting new investment towards clean technologies, mobilizes a valuable source of new revenue. It can generate significant domestic environmental co-benefits like reductions in local air pollution, deaths,
and administratively, it can be straightforward. But it is important to get the basic design details right. Ideally, pricing would cover emissions from the power, industry, transport, and building sectors. Ideally, emissions prices would ramp up predictably over time to mobilize private investment in clean technologies. And ideally, the revenues from carbon pricing would mostly be used in a way that's both equitable and boosts the economy. For example, cutting burdensome taxes on workers or funding investments for sustainable development goals. Carbon taxes, that is charges on the supply, on the carbon content of fossil fuel supply, are the most natural carbon pricing instrument. They can provide certainty over future emissions prices. The revenues from carbon taxes accrue directly to the Ministry of Finance, and carbon taxes can easily build off existing fuel tax collection. They involve integrating carbon charges into existing fuel taxes and applying similar charges to the supply of other petroleum products, coal, and natural gas. Emissions trading systems can generate similar benefits to carbon taxation, but only if they are designed to behave like carbon taxes, in particular by including price stability mechanisms like price floors and auctioning the allowances to raise revenue. Often, however, trading systems are confined to the power and industry sector, and they're not going to be a practical option for some countries, for example, countries with constrained institutional capacity. We are seeing growing momentum for carbon pricing worldwide. There are now about 30 carbon pricing schemes at the national level. And just this year, important pricing schemes have been launched in China and Germany. Emissions prices in the EU trading system have jumped to over $70 per ton. And Canada has announced it's going to increase its emissions price to $135 per ton by 2030. Nonetheless, pricing schemes still only cover 1/5 of global emissions, and the global average emissions price is only $3 per ton. Carbon pricing would have a significant impact on energy prices. Averaged across G20 countries, a $50 per ton carbon tax in 2030 would increase coal prices by about 170%, increase natural gas prices by about 50%, increase electricity prices by about 40%, and increase retail gasoline prices by about 15%. The absolute price increases for these energy products would be very similar across countries, aside from the case of electricity, where the absolute price increase would vary with a country's power generation mix. The prices are implicit in countries' 2030 mitigation pledges, vary quite considerably. In this figure, the red diamonds are the reduction in fossil fuel emissions below baseline levels in 2030 that are implied by countries' mitigation pledges. And the bars indicate emissions reductions that would be induced by carbon prices of $25, $50, and $75 per ton. So we can see that for 10 G20 countries, carbon prices above $75 per ton would be consistent with countries' mitigation pledges. In other cases, prices well below $25 per ton would be implied by their mitigation pledges. In fact, in some cases, emissions pledges are not binding. The pledges would be achieved in the baseline case with no new or tightening of existing mitigation policy. Carbon pricing could also raise significant revenues. For example, a carbon price of $50 per ton in 2030 mobilize revenues of between about 0.5 and 2% of GDP for most G20 countries, or around 3% of GDP in emissions-intensive countries. In this figure, the red bars indicate the economic efficiency costs of a $50 per ton carbon price in 2030. So these are approximately correspond
to triangles under marginal abatement cost schedules. They are equivalent to losses in consumer and producer surplus in fossil fuel markets. And these efficiency costs are not that large, around 0.5% of GDP for emissions-intensive countries like China, India, and South Africa, and substantially less than that in other cases. However, the blue diamonds indicate the domestic environmental co-benefits of carbon pricing, reductions in local air pollution mortality, reductions in traffic accident and congestion externalities, minus the pure economic efficiency costs. And these net benefits are typically about zero or moderately positive in most cases, and substantially positive in a few cases where the domestic air pollution benefits would be especially large, for example, China, India, and Russia. So we think that most countries can move ahead unilaterally with carbon pricing and up to a point make themselves better off before even counting the global climate change benefits. We think that countries need a comprehensive approach to enhance the overall effectiveness and acceptability of the mitigation strategy, with carbon pricing as the centerpiece of the approach, but a number of reinforcing elements. One is additional mitigation instruments at the sectoral level to reinforce mitigation incentives, including rebates and perhaps regulations. Another key element is public investment in the clean technology infrastructure networks that would not be provided by the private sector, such as charging stations for electric vehicles or grid upgrades to link in renewables plants, as well as incentives to help develop the critical technologies. Another key element is productive and equitable use of carbon pricing revenues. In addition, it's important to have just transition measures to assist low-income households, vulnerable workers, vulnerable regions. Countries also need measures to address concerns about impacts on industrial competitiveness, perhaps border adjustments or other instruments. And finally, pricing is needed for broader emissions sources beyond the energy sector, for example, in the forestry sector and agricultural sector. So just to elaborate a bit on reinforcing sectoral instruments, these are needed because of constraints on the political acceptability of higher energy prices that are induced by carbon pricing. And traditionally, these reinforcing instruments have taken the form of regulations, for example, emission rate standards on vehicles or energy efficiency standards. But we would recommend the use of rebates, which are the fiscal analog of regulations. Rebates provide a revenue-neutral sliding scale of fees on products or activities with above average emission rates, and a sliding scale of rebates for products or activities with below average emission rates. They have a number of attractions. First of all, they promote all behavioral responses for reducing the emissions intensity of a particular sector, but they won't generate a demand response. So, for example, in the vehicle sector, rebates will promote shifting towards cleaner vehicles, but unlike fuel taxes, they won't encourage people to drive less. In addition, rebates are automatically cost-effective because they provide the same reward for reducing emissions by an extra ton across different behavioral responses, whereas emission regulations are only cost-effective if they have extensive credit trading provisions across firms. In addition, rebates avoid a new fiscal cost to the government, unlike subsidies for clean technologies. Rebates also do not impose a new tax burden on the average household or firm, because unlike carbon pricing, they do not involve the pass-through of carbon tax revenue or allowance rents in higher energy prices, and this can help with their political acceptability. Rebates are also compatible with existing regulations, like emission rate regulations for vehicles. In fact, they will encourage firms, they provide ongoing incentives for firms to go beyond existing regulations.
rebates have been integrated into vehicle tax systems in a number of our countries, but the same instrument could be applied to other sectors like the power sector, industry sector, building sector, and the forestry sector. Finally, I'll just talk a little bit about the IMF's proposal for an international carbon price floor arrangement to complement and reinforce the Paris Agreement. Under the Paris Agreement, scaling up global mitigation action is difficult because of two reasons. First of all, it's difficult to negotiate greater mitigation ambition, given that there are just too many parties to the agreement, 195, negotiating over too many parameters, effectively one pledge per party. In addition, as countries act unilaterally, as they do under the Paris Agreement, it's just very difficult to aggressively scale up mitigation policy as countries are concerned about the impacts on their competitiveness and uncertainty about whether other countries might free ride and renege on their mitigation commitments. So the IMF staff proposal for a new international mechanism to complement and reinforce the Paris Agreement has two key elements. First of all, is a focus on a small number of large emitting countries to first of all facilitate negotiation, while secondly covering the bulk of global emissions. For example, China, India, the US, and the EU alone account for nearly 2/3 of projected baseline global emissions in 2030, while the whole of the G20 would account for 85% of global emissions. And the second key element is a focus on a minimum carbon price that each participant in the arrangement should implement. That's because a carbon price is an efficient and easily understood parameter, and simultaneous action across the large emitting countries to scale up carbon pricing would be the most effective way to address countries' concerns about competitiveness and free riding. But it's important that the arrangement is designed pragmatically or flexibly, first of all, to accommodate equity concerns or the differentiated responsibilities of developing countries that's enshrined in the Paris Agreement. This can be done through differentiating the price floor according to a country's level of development and combining the arrangement with transparent and robust mechanisms for transferring financial and technological assistance to low-income countries to help them with their energy transitions. In addition, the arrangement needs to be flexibly designed to accommodate countries that are not going to implement carbon pricing, so long as they achieve equivalent emissions outcomes through other policy approaches that they would have achieved had they met the price floor requirement. So this may require that countries need to submit their mitigation strategies for external verification. And it's striking just how effective the international carbon price floor could be. For example, if advanced G20 countries were subject to a price floor of $75 per ton, high-income emerging market economies like China, a price floor of $50 per ton, and low-income emerging market economies like India, a price floor of $25 per ton in 2030, then that would be sufficient to align G20 emissions with containing global warming to below 2 degrees Celsius, even if there are just 6 participants in the price floor: China, Canada, India, the EU, the US, and the UK. So long as other G20 countries meet their Paris mitigation pledges and participants in the price floor either meet the price requirement or their mitigation pledge, whichever is the more stringent. Thank you for your time. Perry, for your presentation. And our next speaker is here with us in our beautiful green, or I should say
yellow capital city of Vilnius. I'm very glad to introduce Dr. Olaf Slijpen, member of the Executive Board from National Bank of Netherlands. He will speak about another policy pillar, the central bank's role in greening the financial system. Mr. Slijpen, please, the floor is yours. Good morning, ladies and gentlemen. It's really a pleasure to be here with you in Vilnius. As I was saying last night, it's really great to take every opportunity, almost every opportunity I can to, let's say, travel again and meet colleagues in person. And thank you for having me here. I come from a country with a history of fighting against the water. 1/4 of the Netherlands lies below sea level, and another third of the country is vulnerable to flooding from rivers. And since we are so vulnerable to the impact of climate change, you might expect the Netherlands to be a front runner in the race for net zero. But to be honest, we are not. We lag behind the European average by almost every measure. We are among the countries with the highest per capita carbon emission in the EU, and our percentage use of renewable energy is only 1/3 of that of Lithuania. And these are painful facts. Yet I think I have a story to tell that might be of interest to you. Because the threat of climate change to the economy and the financial system is so great that as a central bank, we got involved in the climate debate early on. And as an insider to this debate, we learned how complex the energy transition is. And we learned one or two things that might help to get it going. I know that some are still skeptical about whether central banks have the mandate or the impact to get involved in this debate. On the mandate issue, I can be very clear. According to the IMF, the Financial Stability Board, and also others, climate change is a major threat to our economies, our financial systems, and our prosperity. The German government alone set aside 30 billion euros for reconstruction after the floods this summer. And according to climate scientists, this is only the beginning. So with the stakes so high, central banks, as guardians of financial stability, cannot stay on the sidelines if they want to remain fit for purpose. Central banks can have an impact in various ways. Of course, they can take sustainability factors into account in their reserve management and monetary policy operations. Often this is difficult enough, as I can tell from experience. But their influence reaches further. Central banks are also providers of independent, high-quality economic research. They can deliver the facts, and they can point to the risks for the financial sector and the economy. And central banks naturally have a long-run view that makes them ideally placed to assess climate-related policy options whose full impact may only become apparent in decades. They can show which policies are effective and which are not, and show what the trade-offs are, so that politicians and other decision makers can agree on the economic facts and make decisions based on these facts. And those central banks that are also financial supervisors, such as the Bank of Lithuania and the Dutch Central Bank, can also take a risk management view, zooming in from the macroeconomic level right down to the level of the individual financial institution. By demanding from banks, from insurance companies and others
that they know their exposures to climate-related risks and that they manage them properly. Because financial institutions are vulnerable to a changing climate. First of all, there are indeed the physical risks, for example, the exposures to companies that depend on natural ecosystems. And these are companies whose business may be at risk due to biodiversity loss and other forms of environmental degradation. Financial institutions also face transition risks. Take, for instance, a bank that provides a loan to a car manufacturer. That loan may become non-performing if the manufacturer fails to build clean vehicles and keep up with changing energy regulations and consumer demands. So climate risk is a new and important driver of financial risk. One area where central banks can make a difference is in identifying barriers for sustainable finance. In many countries, including my own, current levels of sustainable investment and finance are still insufficient to meet the Paris objectives. Worldwide private investment in fossil fuels and infrastructure is still 3 times higher than sustainable energy investment. The question is why and how can we scale up green investment? As the Dutch Central Bank, we have tried to provide answers to exactly these questions. And you can actually read them in our report, Financing the Transition, which we published this summer. We prepared this report primarily from a Dutch perspective, but you may wrestle with similar issues, which is why I'd like to bring it up here. And we identified 3 main barriers to sustainable finance. First of all, the business case for sustainable investment is still poor. Often the risks do not outweigh the returns compared to carbon-intensive investments. Underpriced carbon emissions are a key factor. It was already mentioned several times this morning. Indeed, currently 20% of all carbon emissions worldwide are priced, so 80% are not. In the EU, the carbon price in the emissions trading system has strongly increased recently, but many sectors such as transport, aviation, and agriculture are still exempt. So we need the price of carbon emissions and other greenhouse gases to go up. Effective carbon pricing is the one thing that will make all the other things that we do much more effective. An EU carbon border tax is compatible with international trade rules, and it will probably be necessary to keep an international level playing field. And even if emissions are adequately priced, government support such as guarantees, cheap loans, and subsidies will be needed to stimulate green investments. The second factor that undermines the business case for green investment is the high financing risk involved. Green investment is often innovative, long-term, and it has an uncertain payback period. And the profitability of climate investment depends on future government policy, which is often uncertain. This makes investment less attractive to private parties unless they are offered a high-risk premium. So better carbon pricing needs to be part of a consistent, long-term, and credible transition plan. A plan that's still in place when the next government takes over. A plan that gives clarity to the investors and that reduces investment risk. And I've set my hopes for the real policy change on the European Green Deal. If the European Commission's Fit for 55 proposals are to become reality, that would go a very long way in providing an effective carbon price and other supporting policies. Policies that we need to make green investment much more attractive.
Indeed, if the recent and sudden large spike in energy prices has learned us anything, it is the importance of switching to more sustainable sources of energy as soon as possible. Moving on, another barrier to sustainable finance is that green investment projects are often too risky or uncertain for many private capital providers. As said, green investments often involve a relatively high degree of financial uncertainty. It's an ideal investment for providers of venture capital, private equity, and investment funds. However, this type of financing is relatively scarce, in particular in Europe. And as a result, what you see in mainstream capital markets is that carbon-intensive companies are overrepresented. The European Capital Markets Union intends to stimulate equity financing and financial innovation for sustainable projects. And the European Commission is investigating various options to that effect. And I think that's the way forward if we want European financial markets to supply more diverse types of risk capital needed to fund the energy transition. And if we want to do something about the existing carbon bias in European capital markets. Next to inadequate carbon pricing, policy uncertainty, and the lack of risk capital, there is one last barrier to sustainable finance I would like to mention. In addition to investment in relatively young sustainable businesses, the old established businesses also need to invest to reduce their carbon emissions. You find a lot of these businesses in manufacturing, in transport, in agriculture and construction. As yet, they often have insufficient market incentives to reduce emissions. This is, again, due in part to the inadequate carbon pricing I already mentioned, but also because banks and other financial institutions that fund carbon-intensive businesses still insufficiently take into account climate-related risks. As many businesses in Europe depend on bank financing, banks play an important role in financing the transition. That also applies to institutional investors because they have large investment portfolios, typically with long-term horizons. Banks, insurance companies, and pension funds need to be aware of the climate risks they face and manage these risks accordingly. And here, financial supervisors like the Dutch Central Bank and the Bank of Lithuania can play a very important role by pushing financial institutions to manage these risks adequately, just as they do with other risks. By pressing for good risk management, we do our jobs as supervisors to keep financial institutions safe and sound. And there's an important byproduct. Once these institutions have a better understanding of the impact of climate-related risks on their balance sheets, this will impact their investment decisions. Less money will flow to fossil fuel investments and more to green investments. This way, financial institutions can become a powerful force in pushing the green transition. Of course, a big challenge is the lack of good data on the carbon footprint of investments. The information that the financial sector uses is only as strong as the corporate disclosures it is built upon. And that is why internationally comparable and mandatory climate-related financial disclosures that are subject to assurance by accountants are an essential part of our transition to net zero. The best solution to this problem would be a global solution. And therefore, I very much support the work of the IFRS to set up an international sustainability standards board to move towards a harmonized global reporting standard. But until such a global standard arrives,
national governments should not put to one side solutions that work in their respective countries. Don't let the perfect be the enemy of the good. And the problem is much too urgent for that. And in the same spirit, I would call on the financial sector and financial supervisors not to wait for the perfect data, but instead to move ahead what we've already got. In summary, climate change and other forms of environmental degradation form a major financial stability risk. So central bank involvement is both obvious and necessary. With their independence, their knowledge, their long-term view, and their focus on risk, they play a key role in providing the facts that help politicians hopefully make the good decisions. And moreover, by taking that view in their role as financial supervisor, they can help protect the financial sector against climate-related risks and help remove barriers to sustainable finance. I started by telling you that in the Netherlands we still have a long way to go on the transition path to net zero. And in all honesty, it also shows that there are limits to the impact central banks can have in this field. But at the same time, there is a lot that they can do. And I am sure that without our involvement, matters would have been worse. For example, I know that our research reports, together with those of the Netherlands Environmental Assessment Agency and others, added to the political momentum that led to the national climate law in the Netherlands in 2019. I think we have had a big role in getting climate risk on the radar of our financial institutions as well. Being a central banker, let me finish by taking a long-term view once again. After gaining independence more than 30 years ago, Lithuania stood before the enormous challenge of transforming the old communist economy into a modern market economy. And the IMF reports at the time labeled the countries in Central and Eastern Europe and also the Baltics as transition economies. And I remember that very well from my time as an economist at the Dutch Central Bank. 30 years later, we are all transition economies. And maybe only now we fully realize how much courage it took for Lithuania and other countries in this area to embark on their bold experiment, with no blueprint to follow, under economic circumstances that make our troubles today look relatively benign. But the policymakers back then had little choice, and neither do we today. So maybe we can learn from that generation's experience and take courage from their example. And by rising to the challenge, doing whatever it takes to meet the Paris Agreement targets and tackle climate change in time. Thank you very much. Thank you, Mr. Sleipen, for your ideas, for sharing your ideas. And again, we are very happy to have you here with us today in person. And now let's look into one particular sector, which also plays an important role in both Lithuanian and EU economy, agriculture. I'm very delighted to introduce our next presenter, Professor Alan Buckwell, who is Associate at Institute for European Environmental Policy, a Director of Reports at RISE Foundation, and Distinguished Expert on Climate Policy in Agriculture. Professor Buckwell will talk about the Common Agriculture Policy and the Green Transition. Let's listen to his speech. For inviting me to participate in this event.
I'm only sorry that I can't be with you in Vilnius. This was because of the difficulties of setting up the travel at the time I was invited. I've been asked to speak on the Common Agricultural Policy and green transformation, and I thought I would take you through the story in this way. First of all, to briefly explain why a green transformation is necessary and what sort of transformation is required. And look at the European Green Deal and specifically the two of the strategies that have emerged from that Green Deal. There are others on their way too, but the two that affect the food and agricultural sector are the farm to fork and the biodiversity strategies. And then what I want to do is to compare what they've asked for and what was agreed this summer in the 2021 reform of the Common Agricultural Policy, in order to look at how well that reform is likely to match up to the Green Deal ambitions, and then to finish with a few words on what can now be done to follow up this story. Why do we need a green transformation in our food system? And the answer is simply that most analysts conclude that our current food system is unsustainable. It's unsustainable both from a production perspective and a consumption perspective. On the production side, the issue is that agriculture is an important source of greenhouse gas emissions. It's a sector which across Europe accounts for 2% or less of GDP and probably around 10% of emissions. That varies country by country. And unrestrained climate change is particularly dangerous for agriculture. It's a diffuse activity interacting with nature across the territory. And a lot of the most productive agriculture is in river valleys, in low-lying river valleys. And agriculture suffers greatly from either too hot conditions, too cold conditions, extreme weather events like storms and floods, and increasingly we're seeing new diseases persisting in agriculture, attacking agricultural crops and, for that matter, forests too. So it's hugely at risk from climate change. Agriculture is also responsible. It's an extravagant user of water, which may become scarce in parts of Europe, is already scarce in parts of Europe. And unfortunately, agriculture, particularly intensive livestock, is an important source of some difficult pollutants, ammonia, particulates. But also agriculture, we've learned over a long period, rather too slowly, that the effects of the mechanization and the changes in agricultural technology, which have emerged over the last, let's say, 6 or 7 decades, have systematically and cumulatively brought about habitat destruction and biodiversity loss, including in the soil. And of course, most agriculture depends critically on the health and the resilience of soil and the amazing biodiversity that soil contains. But I should also mention that our agricultural system in Europe, and indeed in many parts of the world, economically is unsustainable because of the marginality of many of its small businesses that are currently highly dependent on subsidies. This is the case in the European Union, and particularly for the more extensive livestock farmers. That's a problem. On the consumption side, the food system is unsustainable because in a sense, the relative cheapness of food over the last few decades, combined with the developments in the food processing industry, food retailing and food service, have led us down the path of diets which turn out to be extremely damaging to our own health. The incidence of overweight and obesity in the European population has steadily risen, and this brings with it increased incidence of type 2 diabetes and associated non-communicable diseases, coronary heart disease, cancers, and so on. And we see in parts of the populations in many or most European countries that life expectancy, particularly in the poorer groups with the worst diets, is now declining. And add to that, there is a substantial problem of food waste through the food system, right through the chain from farm
but particularly through food processing, food retailing, and in the home. These are all the source of the claim that our current system is unsustainable. So what sort of transformation is required? The general conclusion is that and this is certainly reflected in the Green Deal proposals, is that there are, broadly speaking, three elements of production and land use change. The first is we have to reallocate, we have to move some existing agricultural land to climate protection and biodiversity protection. What do I mean by that? For climate protection, it means increasing the afforested area and increasing and re-wetting peat over significant areas so that they become carbon sinks rather than carbon sources, which they are at the moment because they've been drained and grazed. And secondly, we have to reallocate land from agriculture to biodiversity protection to give more space to nature and better join it up in order to protect the ecosystems which are fundamental to life on Earth, as we're constantly told. So we've got to move land out of agriculture, and at the same time, we have to improve the environmental performance of the land remaining in agriculture. And here's where it becomes complex because there are strong arguments that are put that we should be de-intensifying the way we're managing our agricultural systems and adopting more nature-based systems. And simultaneously a strong move, because this has been the tendency of the last several decades, for intensification, for applying more and more knowledge-based systems. And the word that's used to describe this approach is to reduce environmental damage by precision farming, by more carefully understanding and applying the inputs into the agricultural system. So there's the package of measures broadly for production and land use change, but it's recognized that we also have to work on the consumption side. It's already been mentioned by the speakers that the focus on the consumption of livestock products. This is fundamentally an environmental problem, that livestock, particularly ruminant livestock, it's the large animals, especially cattle, that produce methane, and these are rather inefficient production systems. It takes a lot of land, a lot of feed to produce a kilogram of product, and in the process produce a great deal of greenhouse gas. And so reducing the consumption of livestock products is now seen as a key part for the contribution of the land sector to climate change mitigation. Secondly, we have to reduce overconsumption of carbohydrates, fats and salt for health reasons that I've explained, and at the same time increase consumption of fibre, fruit and veg. And of course, reducing food waste is a key part of this. Now, what we find is that unlike energy and transport, where the nature of the technical transition that has to be undertaken is understood and I think accepted, the transformation of the food sector is not as well understood and it's disputed. Let me just summarize it in this way. We still see, and you saw this in the European Parliament yesterday when the farm to fork strategy was finally approved, there were still strong arguments produced by producer interests who favour intensive production, data-driven, precision techniques, utilising robotics, artificial intelligence, gene editing, and so on. Their worry is that less land for agriculture and reducing intensity will reduce output, and without a rise in prices, farmers' incomes will be reduced. I mean, this is a straightforward protection of their own short-term, narrow economic interests. But they also argue that if there was a rise in price to make that workable, higher food prices are not politically acceptable. And there's undoubtedly an issue here that if we're internalizing the externalities of agricultural production into food prices, then without appropriate adjustment to social welfare measures, you have a substantial problem. And of course, there's always the concern of leakage, that reduced output in the European Union would mean imports of questionable quality and potentially worse climate and environmental impacts, although I think that has to be demonstrated, not just assumed.
The counter-arguments are that the current system is unsustainable. It's undermining natural capital and it's destabilizing the climate, and it's not in the land sector's interest itself to continue on the current path. And in addition, of course, we have to tackle the issue of diets and health and waste. And so the argument is that by doing that, by focusing on changed diets, we will bring about a reduced consumption to balance any reduction in production that would come about by reallocating land and de-intensifying some of it. The issues about prices are not generally explicitly and well argued out. It's perfectly rational to say that food prices should rise at the farm gate, particularly, and that will translate into smaller rises at retail level. But the point is that pollution and biodiversity are resulting from wrong price signals, and these should be corrected. And so the focus of the counter-arguments is on nature-based, regenerative and agroecological systems. Now, this argument has become very polarized, and yet in most such issues, I suspect there is a middle way that will have to be found in embracing all aspects that I've just described. So what do the Green Deal and the Farm to Fork and biodiversity strategies propose? The Green Deal was a bold and surprising initiative. It has a lot to say about the food system transformation. It's quite clear that it's not just agriculture, but land use, including forestry and peat management, that have to change, not just the primary sector, and the food industry and consumers must react too. The strategies are strong on describing the motivation and the direction of the transformation, and they include quite specific targets for some production issues, although fewer proposals on food consumption and not much on the trade issue and the risk of leakage. If we look at each of the two key strategies, the Farm to Fork strategy and the biodiversity strategy, the broad objectives of the Farm to Fork strategy are fairly unarguable, that we have to ensure a sustainable food production system and maintain food security, although that concept is poorly understood. We have to stimulate sustainable food processing, retail, hospitality and food service practices. It's good on recognizing the whole food chain has to adapt, and to promote sustainable food consumption towards healthier diets, whilst focusing on food waste and food fraud too. It's interesting that the more specific targets are contained in the biodiversity strategy. And the broad strategy here is bringing nature back into our lives, and includes quite specific suggestions on strict protection of at least a third of the protected areas. That essentially means no economic activity in those areas. It sets not only that we should halt biodiversity degradation and decline, we should be talking about nature restoration. We have to increase the areas devoted to nature. And there are quite specific targets suggested to reduce the use and risk of pesticides by 30% by 2030, 10% of agricultural areas devoted to high diversity landscape features, and that we should be pushing for 25% of agricultural land in organic farming by 2030. It's currently 8% on average across the EU, although there's wide variation around that from country to country. And the suggestion is also to focus on water pollution by diminishing the loss of nutrients by 30% by 2030. Now, in addition to the biodiversity and farm to fork strategies, there will also be actions on greenhouse gas emission targets, where agriculture and land use will be set targets at some point. And of course, there are contributions through the proposals on the bioeconomy and the circular economy. It's a complex scene. So now let's juxtapose that with what was agreed in the 2021 CAP reform. Unfortunately, the current reform, the CAP gets reformed every 7 or so years, corresponding to each new multi-annual financial period in the EU. The current reform was launched by the previous commissioner, Hogan, in 2018, and
this was before the Green Deal was announced, and so this has confused the reform proposals. And clearly the ambitions in the CAP reform that were launched then were way behind those set by the Green Deal. We finally got political agreement in June this year, and the implementation of the policy will start in January 23 and run till the end of this financial period, 2027. The key features of this reform are that it sticks with the two-pillar structure, which, if anybody wants to know, I can explain later. And the budget for agriculture was only reduced slightly. There was initial proposals to reduce it more, but that was fought strongly. It sets 9 high-level objectives, 3 for environment, 3 for economic, and 3 for social objectives affecting agriculture and the rural areas. And the theme is strengthening and moving towards a sustainable agriculture and climate protection. In a sense that this policy has moved from being an agricultural commodity policy to an environmental policy for the rural areas, essentially. There's a new green architecture which seeks to strengthen the conditions attached to farm payments, introduces an eco scheme and minimum spending requirements on the environment. There's certainly a drift in the direction of recognizing that land managers can provide public services, public goods, ecosystem management, pure water and so on, but that these are not paid by the market and therefore it's reasonable for public payments for them. We're moving in that direction, although for most people the movement is too little and rather late. A key aspect of the new CAP is a new delivery model. The Commission got fed up with the fact that it's previously tried to steer member states in requiring farmers to adopt certain more environmentally friendly practices and got nothing but complaints and criticisms for that. So the Commission is saying, okay, member states, you set up a national CAP strategic plan based on a needs assessment and SWOT analysis that's going to deliver the objectives that we've agreed at European level, and you then choose from the menu of options in the policy the measures that suit your requirements. So there's a decentralization of the policy, and the hope that will bring about more effective move towards sustainable farming. And the other feature is that in contrast to the past, the whole CAP will be more closely monitored and evaluated rather than just the second pillar. Now, does this match up to the green ambitions? Unfortunately not. Most commentators say that the CAP proposals look rather detached from the more larger and more joined up framework being constructed around them. That was one comment. And it was clear that analysts were suggesting in a European Parliament report there was an urgent need before the final stages of the CAP reform to strengthen the technical provisions. They weren't. Having said that, there's little doubt that the Commission is right when they say that the CAP we now have in place for the next several years until 2028 could be deployed to achieve Green Deal targets. The outcome depends on the will of the member states to do that, and then farmer attitudes and behaviour in response to those decisions. But having said that, the process of reform showed was not encouraging. Both the Parliament and the Council at every stage sought to dilute the Commission's proposals on environmental enhancements. The Green Deal targets are not very precisely defined and they're not legally binding. We're not very good at achieving targets when they're voluntary. We're not that good even when they are legally binding, but these aren't. Many of the actions that are suggested are still based around the adoption of practices rather than being results-based. We need a lot more effort on measuring the baselines against which to measure progress. And this isn't easy. It's a multifactorial process where we don't have good measures on some of the issues. The good agricultural and environmental conditions could and should be strengthened, especially for peat management and wetland and permanent grass management, which are all key for climate protection. And we will need
agreement and progress on the methodologies for reporting agricultural and land use emissions. They're complex. They're mostly non-carbon dioxide. It's methane and nitrous oxide. It's a more complex challenge than dealing with CO2 alone. So what can be done? The key step is the Commission's acceptance of the CAP strategic plans, and we'll learn during the next 12 months how rigorous that is. Because once that's done, it's up to the Member State Ministries of Agriculture to implement ambitious reforms. And beyond that, we're then effectively waiting for the next CAP reform for the period 28 to 34. And the problem with that is that most of the land-based measures for sequestering carbon in particular require early action. If you don't get those trees in the ground in the next 10 years, then they're not going to be of much value during the first half of this century. Meanwhile, consumer behaviour and the food industry, if they wanted, could lead further transformation. Dietary change is now taking place. Red meat consumption is generally declining. The food industry could work on food reformulation to improve diets, and governments could take more action on that through information campaigns and procurement. And there are other areas where action could be taken, particularly on pollution taxes. The Danes are one of the few member states who tax pesticides, and more action could be taken on encouraging biomaterial use, e.g. from wood to biodegradable products. And of course, there's the overhanging issue of border adjustment to ensure a level playing field. That's easy to state, much harder to implement in food and agriculture. So in summary, what I see out there is that there are strong demands from citizens, especially the young, to grasp the challenges of harmful climate change and damage to nature. These are causes that do have popular support. And I think this is clearly grasped at the top political level in the Commission, but it's less clear that the member states have got the same motivation and drive focusing on the food and land sector. Some do, but most don't. But it has to be recognised that the food, farming, environment and health nexus is particularly challenging. It's challenging technically, analytically, and for policy. And what we see is that we don't yet have agreement about how to make the food economy greener, the balance between those broad measures on production and consumption. And I think a drag on the transformation is the lack of conviction amongst many, but of course not all, that what they're doing is unsustainable. What's interesting to me is that the younger generation of farmers, I think, does get it and is keen to act. And it may be that ministers of agriculture have not sensed that. The resolution is innovation, and this requires education and stronger positive and negative inducements to change course, and then assistance to farmers to learn how to farm in different ways. This will not be a one-off, straightforward practice. There's a strong learning by doing element. So thank you for your attention, and I look forward to the discussion. Well, despite all national efforts, climate change is obviously a global problem, and international cooperation, coordinated effort is inevitable in order to deal with it. Our next speaker, Professor Thomas Turner, is environmental economist from University of Gothenburg, who has extensive experience of working on the design of climate change policy. Professor Turner will talk about this kind of coordinated effort, European Green Deal. Professor Turner, the floor is yours. Very much for inviting me. It's a great pleasure and honor to speak today, and a very serious subject. We are worried. Those of us who have cared and worked on climate change for decades, we see that at the global level,
little progress is made. There are 1 or 2 countries that are exceptions, and maybe the whole of Europe is in a way an exception. At least that is what we are hoping, and it's therefore very important to study carefully the latest proposal from the Commission, the European Green Deal. So there we are. The European Green Deal consists of proposals in a very large number of areas, and I think this is itself an important fact. It's important for everybody to let this sink in. It is not just a matter of changing the electricity system. Big enough of a task as that is to switch in one generation, basically, to a renewable energy system, it is still only one part of the task ahead. We also need to invest in a completely new transport system. We basically need to change the whole European transport system to either electricity or biofuels or some sustainable technology. We need to deal with industry. Some industries, it is perhaps enough to provide green electricity, but many industries, carbon emissions are a fundamental aspect of the chemistry involved, like the steel industry or the cement industry. You need a profound transformation there. And actually in Sweden, we just produced the first couple of tons of fossil-free steel, and in Gothenburg, where I am, they made a car out of some of this first steel. So there is now one Volvo car that is made out of steel that is produced entirely without fossil emissions. We also need to deal with making our homes energy efficient. It's a complete change of energy systems. And we know there are already, in cold countries like Sweden, we have since decades back, we have projects showing that you can build a house that will keep warm with no external energy. But it's still a big deal to change the whole housing and building stock of the European Union. Then we have farms, and then we have protecting nature, and we have a whole series of challenges ahead. So the main goals of the Green Deal are to become climate neutral by 2050, to protect human life, animals and plants by cutting pollution, to help companies become world leaders in green products and technologies. Because remember, Europe only accounts for 10% of world emissions. There is no point in just cutting European emissions. We have to do two things. We have to cut European emissions, and we have to look good. We have to impress the United States, Russia, China, many others, so that they see that Europe has not only cut pollution, but that we are leading a good life, and that we are prospering, that our companies are world leaders. Then everybody will want to copy us. And that is the ultimate goal, to get other countries to copy us. We need to make sure that this is a just and inclusive transition. We need to make sure that nobody is left behind and that no groups in society bear an unreasonable share of the costs. So, here is some of what I already mentioned. We need to decarbonize the energy sector. We need to renovate buildings. We need to basically make the building stock virtually free from external energy. One can use some green electricity, of course. We need to support industry to innovate. And in some industries, this is a very big challenge. I think particularly of the big energy users like steel and cement, where carbon emissions are actually a part of the chemistry of the product.
And we need to think of new ways of creating mobility across the continent, both at the local scale and at the international scale. So there would be action. The Commission has suggested action in all these different areas, and I will go through just some of them, but start with the fact that in the Fit for 55 legislation packet, the essential short-term, I was going to say, maybe we should say medium-term target, is by 2030 to cut emissions by 55%. Remember, the ultimate target is 0 for 2050, but there is a risk that that is too abstract to be actionable. We need both a long-term target and short-term intermediate target. So the intermediate target now is 55%, and this is all in comparison with 1990. And you can see here world emissions for a number of the large areas. You can see that China, for instance, is still growing and has grown very dramatically from 1990 to today. We can see that Europe stopped emission growth already around 1990. That is actually sort of the top year, and we measure our 55 progress against that. So this is our goal. You can also see that other countries, the United States, has actually also reached a peak and started very carefully a small decline, whereas other developing areas like Africa and India, as an example of Asia, they are still growing, as in fact I think they should, because they are tiny emissions. If you remember how many people actually live in India, you see the emissions are, relatively speaking, very small. Now I'll just go back a moment here and tell you, I'll talk a little bit about 6 more of these details: the EU ETS and various effort sharing regulation, land use, forestry, agriculture, and a few others, including the Social Climate Fund. So that will be the 6 major items that I go through. And first of all, the EU emissions trading system, which is an important part of the arsenal of instruments that the European Union is using. It is the world's first major market and remains its largest. It was introduced in 2005, and emissions have already been cut by 43% since the start for those sectors covered, which is mainly heat and power, large industry. And now commercial aviation is added, and so 41% of EU's total emissions today are covered by the EU ETS, and it is designed by design. Every year there is a reduction by a few percent, and so by design this leads to an overall reduction. And the new target now is minus 61% for 2030, and there's also the goal of extending emissions trading to a number of new sectors, like shipping and transport, road transport, and buildings. If, for those who know something about the European trading scheme, we can say that there's lately been a revision that has been extremely important. I think maybe this is this slide here. Yes, this is this slide. The effort sharing. No, I'm sorry. I slipped one slide there. I'll just talk about it without showing the slide. Or here, strengthening the market stability reserve. There, this is a mechanism which has actually deeply transformed the European trading scheme. The European trading scheme suffered, like many trading schemes, from an over-allocation and low prices. And thanks partly to a suggestion from Sweden,
there was a strengthening of the market stability reserve, which means that when the prices are low and not all permits are used, then a number of permits are removed from the trading scheme in a rather complicated mechanism and put in a market stability reserve and eventually permanently removed, which means that the reduction is speeded up. So when prices are low, there's an automatic mechanism which raises the price and increases the rate of reduction. Right. At the same time, we have an introduction of new areas in, so that international aviation, for instance, flights within Europe will be included, and there will also be a collaboration, an international scheme called CORSIA for carbon offset and reduction in international travel. Outside of the European trading scheme, we have other instruments. In my mind, the most important instrument we have in Europe is actually high gasoline taxes and high diesel taxes. More broadly speaking, we have policies for all kinds of sectors like transport, buildings, agriculture, and waste that are not included in the European trading scheme. But by far the most important of these is, in fact, the taxation of fossil fuels like gasoline and diesel. And that taxation is, as many of you know, is very many times higher than, for instance, in the United States. So we have gasoline prices that are 3 times as high as the United States. And the result of this is that we use only like 1/3 of the amount of gasoline compared to, for instance, the United States. So this is very important effort. And those who care about climate change should be happy when they hear about higher gasoline prices. There is, in my mind, this perspective is often missing. There could be temporary problems for people, but in the long run, if we are going to get rid of fossil-powered transport, there is no way around the fact that it has to get first more expensive, and then people will gradually choose more fuel-efficient cars, choose to live closer to their work, and choose to work more from home, and eventually choose electric or biofuel cars. We also need to work in land use, forestry, and agriculture. And there is a lot to be done there. Sustainable forestry will imply that forests actually capture a lot of carbon dioxide, and waste products from timber and paper manufacturing can be used as fuel and can replace fuel oil in heating, for instance. This is very common in Sweden. Well, when it comes to agriculture, I didn't mention that, but I mean, on the eventually we will need to deal with the fact that we have methane emissions from ruminants such as cows and sheep, and a switch in diet with a somewhat larger share of vegetarian food and more chicken compared to beef, for instance, reduces the emissions that affect the climate very, very significantly. Now, another instrument for the transport sector is, of course, the regulation for cars. So there are new emission reduction standards for new passenger cars and vans, and there's also a suggestion of alternative fuels and the provision of biofuels, for instance, the provision also eventually of electric charging. Now, many of these instruments can cause temporary distress to people with low income and who have very long distances of travel or very high heating bills.
And so we need to think of how to protect these vulnerable households. That's an important element. And for this reason, the European Union is also suggesting a social climate fund that will deal with compensating people in this way and making sure that there are no negative effects. We're speaking of mobilizing as much as €1 trillion of investments in the course of the next 10 years. I'd like to say a few words about regressivity, because this is an area I've done quite a lot of research on, and people automatically think that all fossil fuel increases will hit the poor, like that gasoline prices, for instance, will hit the poor. Well, I can tell you that this is actually generally not true. It may be true in some countries, and it, for instance, true in the United States, and many studies are done in the United States, and then these studies get cited. But in countries with lower income, we typically find that fuel taxes are either proportional or sometimes even progressive. Particularly in low-income countries, rich people are those who have cars, and the poor people don't have cars. And a tax on gasoline or diesel will then affect the rich. So we have studied in a paper I recently published in Energy Economics, this is a number of different countries here, Bulgaria, France, Germany, and so on. A line that slopes upward is basically means that the tax is progressive, not regressive. You can see that these lines are typically either rather flat or slightly progressive. But we do actually find, when we look at Europe as if Europe was one country, we find some regressive effects in the first 4 deciles of the European at the European level. And this is due to the fact that Europe is much larger, much more heterogeneous, and much more unequal than any one of the countries individually. And if you look at the lowest decile in Europe, that consists very largely of people in Poland and Romania and other low-income countries, whereas the richest decile consists mainly of people in France and Germany. And so there is inequity between the countries. And to deal with this, we would need more money from the social fund to go to the lowest income countries within Europe. We need to tax the richer countries, and that is also one of the proposals of the Just Transition Fund. So I will end there and say thank you, and I'm ready for in case you have any questions. Thank you, Professor Sterner, and thanks to all our speakers from the first part of conference. We will now start panel discussion, which will be moderated by the climate person in the Bank of Lithuania, Tomas Garbaravičius, who is advisor to the deputy chair of the board. So just a quick reminder that for those of you who have questions to our speakers, we encourage you to do this by putting them in Slido platform under the hashtag LB2021. For those of you who are watching us online, you can do this in our website just below our video streaming window in the field. Also, you can rate the questions, and by doing this, you increase probability of asking question being asked to the panelists. One more. Yes. So, Thomas? Olaf maybe could be invited to join us as well. Yes, please. We miss. Thank you. Thank you. So.
glad to have this format, and we're glad to have all the speakers today. And special thanks to Olaf again for joining us here lively in person. And indeed, the topic is very, very important. And thanks again to all the speakers for excellent presentations. And presentations, as I expected, raised a lot of questions. And maybe to start with, because it's about economics and we're discussing various policies, what different policies could do. Maybe we'll start with the obvious, with the key instrument, key policy, which is fiscal, of course. And as was mentioned in a number of presentations, carbon pricing, carbon taxation in particular is a very important instrument, and I think there is consensus among economists that it should be used for this particular purpose. But there are obstacles. It's not proceeding the way we would expect, and I would like to ask all of you, why is it the case? What are the main obstacles? And in particular, I will start, maybe we'll give you a chance to respond in the same order as the presentations were given. And one special question, I'll start with you, Ian, would be to you about your proposal regarding the fee-bates. If you could give an example to better understand the proposal about fee-bate. I think cars are a good example. If you could explain in very simple terms, would be appreciated. But let's start with a general question about carbon taxation and why it's not so widely used, and what are the obstacles. Please, yeah, Ian, let's start with you. Yeah, I think two of the main obstacles are the burden of higher energy prices on households and firms. So one issue is that you need to strike this balance between carbon pricing, which is politically the most difficult, and other instruments like fee-bates and regulations, which are not as effective, not as efficient as carbon pricing, but can still promote many of the behavioral responses carbon pricing would promote, but without a significant increase in energy prices, because they do not involve the pass-through of carbon tax revenue or allowance rents and higher energy prices. So one issue is to get that balance right between carbon pricing and these reinforcing instruments at the sectoral level. In addition, it's very important to have a comprehensive approach where you use the revenues from carbon pricing in a way that benefits the economy in an equitable way to help build support for the program. It's very important to have just transition measures to protect the vulnerable households, vulnerable workers, vulnerable regions. Public investments, supportive public investments in clean technology infrastructure networks will help increase the effectiveness of the program. And it's also important to have extensive consultation with stakeholders up front, and to have a public information campaign to help build support for the reform. And in addition, it's also important to introduce reforms progressively over time to give households and firms time to adjust. So there are a lot of strategies, a lot of ingredients which can help to increase the overall acceptability of moving forward with a carbon pricing. Yeah, I'll stop there. Okay, thank you, Ian. So Olaf, please. Yeah, I think the big issue, of course, here is the fact that carbon pricing is politically extremely complicated to implement, also because of the reasons already mentioned by Ian, that the costs on households, or certain households, and in particular also on enterprises, are quite large. Actually, this is also what you want to achieve. You want to change behavior of households, you want to achieve change behavior of enterprises, but indeed the challenge is, how do you do that in, let's say, in such a way that there's also sufficiently support for carbon pricing. I mean, if you look now at with the gas prices going up dramatically in many countries, also my own country, the first reaction of the government is, but we have to compensate consumers for it. And actually, the Dutch government has also decided to do it. And from my point of view, they did it in a way
that it also benefits the ones who actually can afford the increase of the energy bill. Another issue, of course, as it was already mentioned this morning, is it only is effective when you can stop carbon leakage. There are certain countries in the world who have already done it and said, okay, but we're going to do it anyway. But yeah, it has an impact on competitiveness, and it moves the problem of carbon emissions basically from the country which is imposing CO2 tax to other parts of the world. So you need, and in the European proposals, we have this carbon border adjustment mechanism that's being foreseen. That's another issue, and that makes it complicated because yeah, you need to coordinate these efforts internationally, European and at the European level. Having said that, I think all economists agree that it's the most effective instrument, alongside a number of other instruments. And I do think we have to pursue it. Will it be enough to reach the Paris objectives in time? Then I think my answer would be, quite frankly, no. I don't think it will be enough. It's not a reason not to do it, but given the time lags involved, given the magnitude of the effort, we definitely also need to take other measures. Thank you, Olaf. Alan, the floor is yours, please. Thank you. Yes, in the food sector, this is difficult for a number of reasons. First of all, the metrics, because we're mostly dealing with non-CO2 greenhouse gases, methane and nitrous oxide. Methane coming from ruminants, in other words, the beef and dairy sectors, mostly. Sheep are much less important, they're much smaller animals. And nitrous oxide, in a sense, is through the workings of the nitrogen cycle in the soil, which is stunningly complex, a piece of chemistry and biochemistry. And so the actual measurement is first of all an obstacle. And then secondly, different farming systems will have very different greenhouse gas performance related to different production systems. And again, so to do that fairly and not penalize people who are doing their best to deploy more effective systems, again, that we don't have the measurement basis, because farms, there's a lot of farms, they're small businesses to do that. So there's difficulties at that level. I guess you would apply the tax at what stage in the chain? I guess you'd apply the tax you collect the tax at the slaughterhouse or some focal point of that kind, and where you have to, because thereafter you've got a very complex array of products going through processing, retail, and food service with quite different characteristics. So the obstacles are partly those technical issues of where and how to measure the tax and apply it. And then on top of that, you've got the point that's now come up several times, and Thomas will say something about this if he's looked at food prices in particular. But certainly pushing up food prices is generally seen as likely to be regressive, and perhaps highly regressive. And therefore there's a strong reluctance to do it. It's a political, generally a political know-how that governments are not keen to jump straight into pushing up the price of everyday food products, bread and milk, even if red meat is perhaps, and dairy products are the key targets. Okay, thank you, Alan. Thomas, yeah, you had a few charts interesting on the regressiveness of full taxation, but as Alan mentioned, probably the same would apply to the food sector, food prices as well. But in general, going back to the general question about carbon taxation, what are your views? Well, look, if you pick up an old issue of the Fortune magazine from 10 or 20 or 30 years ago, they used to have this 500 list of the biggest companies, and
Well, the top 50 companies were all oil, coal, gas companies, and maybe one or two steel and car companies. We are now, they have their importance has actually somewhat been reduced in the last couple of years. But that is the process, that is the battle we are fighting. We are fighting. It's not that this is the end of the world. I mean, the energy sector is only 5% of GDP. So even if it gets a bit more expensive, the actual effect on our welfare is kind of small. But it's a very concentrated sector. And we have a small number of companies with enormous stakes in what happens, and enormous amounts of money to lose by carbon taxation. And they are lobbying hard. In some countries, this is one of the chief forces, like in the United States, where in fact it's no exaggeration to say that the industry is capable of buying politicians and governments. It's really a strong force. There are other countries. I mean, in Europe, this is somewhat less of a problem. And my own country, we don't really have any fossil resources at all. So in the countries that import, the politics looks a little bit different. But still, at the global level, we're facing the strongest industry there is. Normally, this comes on top of a sort of, normally the population is averse to any price going up. They just don't like prices going up, obviously. And they will be particularly encouraged. There's a whole lobbying sector that tells people to complain, particularly about gasoline prices. And there are, even within the industry, there are strong sort of organized interests, like the truckers and the taxi drivers and others professionally. So we have an alignment of forces that is very strong and creates these complaints, even in countries. And I mean, it's interesting to go to the other end of the scale and look at countries like Ghana or Nigeria or Indonesia. In these countries, a tax on fuel, or actually it's often a question of removing subsidies. The oil industry has been so powerful; they got enormous subsidies, and the gasoline is sold way below the sort of world market price, sometimes even below production costs. And these subsidies are clearly at the expense of many other things. Ordinary people in Ghana or Nigeria would need clean water. They need access to education and clinics. Because they're happy to get subsidized anything, and they're happy to get subsidized gasoline, but it really is not on the top of the list of a poor person in Nigeria because they don't use a lot of gasoline. It's a luxury good in that country. Still, you try removing subsidies in those countries, and there will be riots. But those riots are organized by the oil industry, the taxi drivers, and the truckers. And they go out and tell everybody, look, tomorrow there'll be big riots. And the poor people will rush out en masse. They will break into shops and they will steal things. And they are generally discontent about everything. And there will be big riots. But this should not be confused with the idea that gasoline taxes are bad for the poor in Nigeria. They are not. Right? This is simple economics. The poor don't use very much gasoline. So you have to tax something to get get some money in the budget. You've got a long list of things you want to subsidize, like health and education and water and so on, even roads, right? And then you have to have some income into the budget. Well, the best thing to tax is the things that the rich use and not the poor. The poor should be happy, but they don't know it. They haven't studied general equilibrium economics. We have to tell them this is difficult because we're facing lobbies that are telling them the opposite. I've been interviewing the yellow vests of Sweden in a new project, and it is fascinating work. And we have been asking very detailed questions. We have a new paper where we ask people, and we have actually a representative survey of Swedes, and then we have a special survey just of the yellow vests. Sweden has a yellow vest movement. It's more peaceful than the French one. They burn down Paris. The Swedish one has a Facebook page, but it's a yellow vest movement. They protest against gasoline taxes, but they say
Look, what we care about is fairness. We understand that there is a climate problem and we want to help deal with it. We just don't want to pay more for our gasoline than what rich people pay when they fly to Thailand, or more than what industry pays when they buy these EU ETS, which are comparatively cheap compared to Swedish gasoline tax. Okay. And so they say it's a matter of fairness. They want the same tax everywhere. And I think that's a very reasonable demand. I have nothing against that. Okay. Yeah. Thank you. What is clear, the pathway to better and more widespread taxation will not be very easy. Lots of political pressures and population itself probably is going to object. So it's the way different countries are going to do that will be critical, and acceptance in the societies is also will be very important. So this conference is organized by a central bank, and my second question to all of you will be related to central banking, of course. As Olaf nicely presented, we central banks, especially if we have supervisory role, we can do a lot as financial supervisors. But nevertheless, since we're here talking about economics, about economic policies, I cannot be silent on the monetary policy. And one way, of course, the way central banks could contribute, as Olaf also mentioned, is via monetary policy operations. But maybe something could be done with monetary policy itself. Well, given what the ECB has already announced, its measures, maybe you think Olaf might be naturally constrained to say in this regard what is possible. But maybe you, as panel members, you see more possibilities for monetary policy to join the policy mix, and if yes, what would be your recommendations or suggestions if you were to push a bit further? What is the currently agreed and given the current consensus? Please, let's start with Ian. Sorry, I'm going to have to pass on this one. I just focus on fiscal policy, not the monetary policy aspects. Yeah, okay, Olaf. Nevertheless, maybe a personal opinion, or No, I think you just indeed you referred already to the climate action plan that was decided by the European Central Bank in July of this year, and not only the ECB, also other central banks are basically on a similar path. I think when it comes to let's say the core of monetary policy making, first of all, of course, it starts with our economic analysis. To which extent is climate change influencing price developments and inflation? And I think we still have to do a lot of work from that point of view. It's not really incorporated well in our the economic models that we use, to the extent that the traditional macroeconomic models that we use actually can cope with climate change very well in the first place. That's another question. Maybe you need different techniques, but in really taking this into account when it comes to our projections with respect to inflation, I think we still need to do a better job than we are currently doing. So that's where it starts, and then indeed, and then it may have an impact on monetary policy making actually. Then secondly, indeed, when our monetary policy operations, for sure, we can do something. Some elements here are probably not contentious anymore. Others are. I think most central bankers agree that there where climate change is associated with risks and risks that, for instance, find their way in the issuance of certain securities, and securities are being used either as collateral for monetary policy operations, or they are being purchased as part of purchasing programs of central banks. To the extent that these kind of securities are more risky because they are affected by climate change, you can take that into account. And it starts with disclosures, but also in the risk management practices that central banks apply. So I think that's, I mean, technically there are a lot of issues here which we still need to solve, but
conceptually, I think most central bankers agree that this is definitely a way forward. Where it becomes more contentious is whether you also use your monetary policy operations, let's say, to stimulate a greening of the economy. To give you an example, as part of the purchasing program of the ECB, of the Euro system, we purchase also corporate bonds. And the way how we purchase these corporate bonds is based on, let's say, a normal market benchmark, in which, however, let's say the CO2 intensive companies are overrepresented. So should you use a different benchmark, for instance? Should you use a green benchmark in buying corporate bonds? I think this is a little bit more contentious. Probably even more contentious is in the financing operations that we do, and in Europe in particular, we have at this point in time, we have the so-called TLTROs. Should you target them towards, let's say, green credits, or actually even give an advantage to credits that are being given by the banks, let's say, for greening the economy? And that, of course, is a much more contentious area, and there the jury is still out, and I think it's also something that we are still debating what to do. But what I find very promising is that where central banks started to discuss issues like climate change, it started more in the financial stability and supervisory area, and now it clearly has gone to the core of monetary policy making. Maybe 3-4 years ago, this was completely unthinkable, and now indeed we even have this ECB climate action plan, as you already mentioned yourself. Having said that, central banks can do a lot, and they have to play their role and have to do their part, but they cannot, let's say, take over the problem from governments. And I think we more or less implicitly concluded that when it comes to policy actions and government actions, most likely governments and fiscal policy makers are in the lead. I mean, we have seen basically since the financial crisis that central banks apparently can do everything and can solve every problem, but they can't. So I think that's also a warning which is important to give. Okay, thank you. Alan, would you like to? Or you just, I would expect you to say that, central banking job doing monetary will become much more difficult because food prices might become more volatile, but that's may not be the only thing, of course. Well, as Ian said, central banking is not my cup of tea. I'm a microeconomist, not a macroeconomist. I will just say one thing, though. I was impressed with one of the points that Olaf made earlier about the role of the central banks given their interest in the performance of the economy as a whole, in sense providing analysis. And I just mentioned that one of the real bones of contention following the European Green Deal, as far as the farm to fork and biodiversity strategies are concerned, is that the producer interests are very nervous about the kind of targets that are included there, which are pointing to very different, to a change in the systems of production that they've been familiar with, where we're very free to use pesticides and manufactured nutrients and so on, and to move away from those intensive systems. And their complaint was that the proposals were not accompanied by full impact analysis. And that's been their main cry, and it was echoed again in the European Parliament in its final plenary sessions yesterday when the farm to fork strategy was agreed, the absence of an impact strategy or a believable one. And the problem there is that nobody's believed that when it comes from those who are proposing the measures, then the view is they're not dispassionate. And there's been various analyses, funnily enough, by the USDA of the European proposals on agriculture, came out long before anything came out of the Commission.
And I just wonder whether central banks have got the taste to engage in individual sector analysis of that kind, but because it could be, to the extent that they're seen as independent, it could be a helpful contribution. Okay, thank you. So Thomas, back to you. Could monetary policy do more to fight climate change? Well, I'd like to say something about the general. It seems to me that the most important general task of the central banks is to maintain financial stability and to avoid the kind of troubles we had a decade ago with the financial crash, and that so the sort of the most looming subject is really that of stranded assets. If we are going to do a major transition away from fossil fuels, it is clear that a number of industries, not just the most obvious like coal mines, but a number of other industries will go through hard times. New companies will prosper, but old companies will suffer, and the stranded assets involved can easily be the sort of the spark that ignites a general period of financial instability. And this is something that I think there's been talk of the stress testing of banks and stuff, but I think much more should be done, and the central banks in their oversight role should emphasize the importance of decarbonizing the very large sort of funds that we have, pension funds and their holdings and that kind of thing. There should be more systematic work done on that area to decarbonize portfolios, and well, there's green bonds and there's all kinds of other subjects and areas in which the central bank has an important role, and the way the central bank sets up its banking rules and the requirements for banks and so on will ultimately affect the balance books and the profitability and the kind of risks that power plants can take with respect to new technologies and old technologies, and all this is largely under the purview of central banks. Thank you. Thank you. So we've briefly touched upon fiscal policy could do, monetary policy could do, and one thing actually which surprised me, and the more I learn, the more issues I see, is actually the food sector, the changes that will need to come, as Alan nicely presented to us. And here it's very difficult to forecast which path humanity is going to take, and you know, food consumption patterns, even it's going to affect our personal lives in a great way. And I wonder, in this particular case, what changes are likely to happen? What would you suggest? And even in because the lobby in many countries, agricultural lobby is very strong, probably even stronger than energy sector, as was mentioned. And here, probably change will be the most difficult to implement. And in this regard, what would be your thoughts, not necessarily advice, recommendations, or maybe some expectations and forecasts, what's likely to happen in this sector? Because change is needed, clearly, but how things could evolve in agriculture and in food sector. Maybe let's start with Ryan, please. Yeah, I mean, there are two key issues about the agricultural sector. Is one, the difficulty of monitoring emissions, and secondly, that it's a very competitive sector. So if you have a big increase in prices of agricultural products, you may end up just substituting imports. So it's the most challenging sector, I think. To date, there haven't been any emissions pricing schemes for the agricultural sector, unlike for the energy sector. But we could still envision proxy pricing schemes for the agricultural sector. For a lot of countries, we do know how much farms are producing. We have data on their inputs. We also have sort of like
default emissions factors we could use for different types of farming activities. So we could imagine a proxy pricing scheme in at least countries with institutional capacity, based on observed farm level either outputs and inputs and default emissions factors. But then the issue is what about competitiveness? So maybe the revenues raised from this carbon from this pricing scheme would need to stay within the sector, maybe returned back to farms in proportion to the value of output to try and help address the competitiveness concerns. So just to summarize, it is the most challenging sector, but we could envision some creative sort of pricing schemes down the road, but they will need to address the competitiveness concerns. Thank you. Hein, Olaf, what are your thoughts? Yeah, maybe two comments I would like to make in this respect. First of all, and I already mentioned in my speech, we did, just like we looked at climate risks, we also went a little bit beyond that and we looked at the risks of biodiversity loss. Mm-hmm. So we did a report together actually with one of the specialized agencies in this respect in the Netherlands that indeed shows that the let's say asset at risks of the financial sector here are €500 billion. I mentioned it in my lecture. And just like you may have stranded assets when it comes to climate risk, you also may have stranded asset when it comes to biodiversity loss. So that's one thing. And actually, and Alan might actually like it, the idea. We are also now, we did climate stress testing. So what would the impact of a number of scenarios be on the financial solidity of banks, insurance companies, pension funds? And we're now also contemplating and actually working already on something similar for biodiversity loss. So it doesn't stop with climate. A second thing related to this topic is looking at my own country. We still have a big issue. It was also already mentioned by Alan, with the emission of nitro dioxide, where actually a group called Agenda went to court and basically having the view that the government is not doing enough to meet the EU standards in this respect. And they won this particular court case. It's actually the same group that, a couple of months ago, also went to court regarding the oil company Shell. And actually the government so far didn't really do much in this particular area. Indeed, they had to take rather drastic actions in terms of limiting building permits, in actually overnight reducing the speed limit on the highways. But it has created a sense of urgency also when it comes to the role of agriculture and food. And if we really, I'm now talking for the Netherlands, really would like to solve this problem, we may even have to think about closing or actually asking, giving incentives to farmers to basically stop their traditional activities, probably in the whole eastern part of the country bordering to Germany. Otherwise, we will not meet those targets. So it is, it's kind of an interesting development. I'm not saying that I like it, but it is interesting that actually courts are also helping to push, let's say, government policies in the right direction. Okay, thank you. Alan, please. Yes, very happy to talk a bit more about this. Let me make 3 points. First, because this echoes something that Thomas said earlier. Let's start by removing the subsidies, the harmful subsidies, because they certainly exist in agriculture. The CAP is 3/4 or about 70% of the funding under the CAP is in the first pillar, which is essentially fairly undifferentiated annual subsidy payments per hectare to farmers across the EU. This is one thing where an interesting experiment is about to take place in the UK.
because in a sense it's, as far as from my perspective, about one of the few benefits of us leaving the European Union is we're freer to dictate our own agricultural policy. However, I will say we could have done all of the things that we're now proposing to do under the CAP. We didn't have to leave Europe to do them, but we didn't have the will to do them. But the point is, switch away from those historic-based subsidies to recognizing that where farmers are producing public services, public goods, essentially environmental services, we can pay them for it, and it's perfectly justifiable to have such payments for ecosystem services. And so a good deal of the CAP budget is there. It could be transformed in that direction to steer farmers towards the production of the good and not the bad. And that can include incentives for tree planting, although in a way maybe the funding for that can come from the private sector, but that then depends on your attitude towards offsetting. And is that a clever thing to do, or is it not such a clever thing to do? Or how do you blend public and private finance for that purpose? But that's one line of action which is clearly available. And it's available to the member states now within the CAP if they so choose. They can move funds from Pillar 1 to Pillar 2. They can deploy it in wider and more ambitious agri-environment schemes is the jargon that's used within the CAP. Second point is the core for the food sector and the agricultural sector is to reduce emissions. And everyone knows this is not straightforward, but there's a lot of research now in reducing methane for emissions from ruminants. You won't eliminate them. The whole point is that ruminants digest cellulosic materials that are otherwise unavailable for human food consumption. They're transforming unavailable pastures, unavailable for human food, into available meat and dairy products, which most people actually enjoy rather a lot. So the task is not to eliminate that sector, but to try and reduce the emissions. And there are a number of ways through the feeding, the management, the breeding that can be done. But the parallel issue is that the land-based sector in principle can also sequester significant carbon. This is a story that the good part of this is that farmers know this and they're keen on it. They can see, they want to be part of the solution. That's the language they use. They want to be seen to be storing carbon in soils. The difficulty is, once again, it's metrics and measurement and monitoring to show that it's additional and it's permanent. And the problem is with both of those words, ensuring it's additional, it wasn't going to happen anyway, and ensuring that it's still there in 5, 10, 50, and 100 and 1,000 years' time. And there's a significant issues and disagreements about how you measure increments in soil organic matter and soil carbon. And therefore, that's a task that the public sector can help with by ensuring the research and the methodologies for agreeing them for doing that. Let me just make one other point that moving to a more sustainable and nature-based food system, if much more, I mean, just to take the language that tends to be used, moving towards more food being organic. Generally speaking, you have to pay a price premium for organic foods. Generally, I mean, it varies enormously by product and even region and over time, but it certainly can be of the order of 25, 40%. And so the concern is the impact on food prices and welfare. Don't overstate that problem. Is my advice. That farm gate prices are and farm gate price change is massively dampened the time the prices get through to the retail, and even more so to the food service. And about 50% of food expenditures go through food service now, where you're adding a lot of a service to the raw materials. So the raw material price doesn't necessarily have to show up in an unbearable price at retail level. I mean, that needs careful analysis and presentation. But yes, it's a difficult sector, which is why I suspect governments find it hard enough to agree the common agricultural policy and implement it, to then introduce a proxy pricing scheme. I suspect it's not going to happen in the next 10 years, and it's certainly not going to happen through on a European basis, and yet it ought to be.
within the single market. So it seems to me that's for the future. It's certainly not for the immediate, for the longer term future. It's not for the immediate future, as far as I can see. Okay, Alan. So we could hope for more optimism in your final remarks, but reality is a different thing, of course. Thomas, please. Thanks, Alan. I enjoyed your remarks and agree with everything. I'll just try to add 2 or 3 points. I think a large share of the emissions from the farming sector are actually methane from red meat and diesel from the tractors. And I think we should seek a reform that taxes diesel first of all, and then compensates farms. We already pay a lot to farms per hectare or something else. That could be increased, or in fact, we could have payments for ecosystem services. Very apt term here. We could have payments for rewilding, as David Attenborough speaks of. We could have payments to get the kind of landscapes we want. That is also a service that I think farmers, and I also have, my wife is from a farm. I spend a lot of time on a farm. I think that that many farmers themselves understand and like and are knowledgeable about. So I think that taxing red meat has a particular advantage, in that it automatically, we don't have to have a strange special arrangements at the borders and stuff. It's actually a proxy that might be, in a way, almost better than the direct tax on methane, which is hard to calculate in this case, in one respect, and that is that it would also hit imported meat. And that would be attractive for European agriculture to sort of get. There's also technology in this, and the name of the technology here is cooking. The first vegetarian products, these like tofu and stuff, were frankly speaking horrible, but new products like these pulled and all kinds of other things are great. And with this sort of industrialized meat that actually composes industrialized cooking that most people eat, you wouldn't notice the difference between minced meat and the minced modern alternatives today. With good cooking, you can make things attractive and nice, and that should be a European specialty, if not a British one. Okay, thanks. Given that we have a live event, the tradition is to open the floor to questions from the audience. If there are any, if not at the moment, I could look into the questions which are in the platform. And there is one question which received most support, and I read it aloud. Sustainable growth, is it possible? Maybe we should focus on sustainable rather than growth. Reduce consumption and share our wealth meaning knowledge, resources, goods and services, with less fortunate in poor countries. So this is also about debate, maybe to consume less, but which probably nobody is going to like much, or to decarbonize growth. This question is linked to that debate. And let's start in the usual order, maybe Ian. What would you think about this? Well, I don't think there's necessarily a conflict between the energy transition and economic growth. For a number of advanced countries, maybe we're mainly talking about a shift away from heavy reliance on taxes on labor and capital, replacing some of that revenue with more revenue from taxes on fossil fuels. So this type of tax shift, where you're cutting taxes on labor and capital, boosts the economy, and that helps to offset the harmful effect on the economy from higher energy prices. There's been a lot of analytical work, a lot of empirical analysis showing that
the growth effects, the GDP effects of pricing carbon emissions, establishing a robust price on carbon emissions can be pretty small, perhaps even positive if you use the revenues productively. Maybe in emerging market economies where they can't mobilize adequate revenue for sustainable development goals from the broader fiscal system because of high levels of informality. Maybe the fiscal case for pricing carbon emissions is especially appealing because it creates a new source of robust revenues which can help them with the investments they need to achieve sustainable development goals. And those are productive investments. For example, if you're investing in a transportation infrastructure, that can boost the economy. So there's no reason why either advanced or emerging market economies can't maintain growth as they decarbonize, so long as they use the revenues from carbon pricing in a productive way. Okay, thank you, Ian. Olaf, please. I think it starts with how you define growth and whether GDP as we measure it is the right way to look at economic development. There's a lot of discussion about this. Some say we should let's say dramatically change the definition. Others say, and I'm probably a little bit more in that camp, they say, yeah, but maybe it's not necessary if you start internalizing actually the costs of, let's say, climate change and environmental degradation. And I think what economists have been doing, or at least what we see in a lot of economic models, is that we kind of assume that resources like nature or air or whatever, or water is there in abundance. And it's, I mean, economists are all about, let's say, it's all about scarce resources, scarce goods, and we've always assumed that, I mean, it's there, we don't have to bother about it. And one of the things, and of course, I already knew it, but it still was an interesting eye-opener when I recently read the Dasgupta review, more about biodiversity, and we said, yeah, but you should actually, nature is part of the economic system, and we treat it as something that is outside the economic system. If you do that in a proper way, the way how, let's say, economists have learned doing that, I think automatically, and not automatically, but you can do a lot still with the current growth concepts. And then probably it's not about consuming less or producing less, but do it differently. And I think that's the key thing. The point is, to get there in the end, there will be transition costs, and the transition costs can be quite high, and we have to do something about it, because otherwise we will not get to the point where we want to be. And I think this is one of the big lessons that I think we can learn from the process of globalization, but even European integration, that we had our eye on the goals. This is where we want to go. Overall, at the macro level, it's beneficial for everybody, and also all our studies, etc., what we did also show that that is true, but we did not really bother about the transition costs and what it can do to certain groups in society. And I think it's important to have, let's say, also an eye for that, to make the whole operation, so to speak, to make it more successful. Okay. Yeah, thank you. So GDP should not be the only concern. That's obvious. Yes, please, Alan, you're next. Yes, I certainly hope that sustainable growth is feasible, is possible. But as others have said, that it depends on how we're defining it. The language that is now very strong in government in the UK, thanks to work from environmental economists over a lot of years. I go back to David Pearce in the 90s, and more recently is Dasgupta and Dieter Helm, is to include natural capital.
and the services that come from it, and that we can't overlook that. And it's the degradation of natural capital, which includes climate stability, are things that we can no longer overlook. So they have to be factored into the discussion. Now, whether they're literally added into national accounts by greening accounts is I leave the macroeconomists to argue out the feasibilities of that. I think the concepts about natural capital and the services which derive from it are straightforward. But the valuations, of course, are anything but straightforward, and that's part of the problem. So yes, we have to take those into account, and then restoring natural capital is legitimately part of the growth that is part of the definition of sustainable growth. Do we have to consume less? Again, and focusing on the sectors I know most about, which is the sort of food and agricultural sector, we have to consume physically less of certain products, particularly empty carbohydrates that are just causing damage to our health. But we become addicted to them. I mean, the food industry discovered you add salt and sugar to almost anything, and you improve its palatability, and you diminish natural processes of intake limitation. And I think we understand the biochemistry of that. What we don't understand is how to act on the food industry to reformulate its products in a way which is nationally helpful to health and rather than harmful. But what we're talking about is consuming less of certain products, carbohydrates, sugar in particular, and consuming less red meat and dairy products for environmental reasons rather specifically than health. It's much less a health issue. But we're not. First of all, we're talking about displacing that with more fruit and vegetables, plant-based materials, and so how that balance in terms of quantities work out is not completely clear. And of course, it does not in any way imply that the value would have to diminish. That as time goes on, we consume more and more. Through the services and the experience that's added to food and the recipes, and there's how many nights a week are there programs on TV about how you can reformulate your diet and your food to make it more interesting and more exciting and so on, and that's where the value comes. Unfortunately for farmers, that value is mostly added downstream of farms. So yes, sustainable growth includes a growth in those sorts of services, and generally in personal and cultural services, which also have the happy feature that they're often quite labor intensive, and they require skills and capabilities in humans that others are prepared and happy and want to pay for. And combine that with interesting food, you can have a constantly growing economy that's a happy, healthy, and sustainable one, and not as we're currently living. Thank you. Yeah, thank you, Alan. Thomas, the floor is yours. Thanks. I agree with Alan and Ian as usual on everything. I think that there are too many people in the world who don't care about climate change, and some of the people who are, in a sense, our allies and really do care a lot. Particularly some young people, so sometimes symbolized by the Swedish girl Greta Thunberg. They're getting tired of they see years of talk and goals and plans, and they don't see much action. And they say that exponential growth on a finite surface is not possible. So it seems like a mathematical statement. And then they say the 11 people is not going to work. Carbon pricing obviously doesn't work. They just talk about it, but nothing happens. And then they start believing in green growth. And they kind of can even form an alliance. And strange that I was just in Paris, invited by the enormous French electricity company EDF to speak about the sustainability of growth. So I'm all prepared. I just gave a long lecture on this. It's almost
it's strange to see how there's an alliance between these people and then the people who hate gasoline taxes so much that they think that's the main, and they say, oh, well, yeah, we can't have higher gasoline prices, so maybe degrowth would be better. But of course, if you think of what 3% growth over 50 years means, it means the people who today would be earning 2,000 euros would be earning 9,000 euros. If we have a few percent degrowth, they'd be earning a few hundred euros instead. And if they get upset about the gasoline price of €1.70, they're not going to get happy if their actual income is cut into a small share. I think there is. I think the degrowth idea is a desperate, an expression of desperation and partly incomprehension. And the way I think we should explain this is to say that the word growth is just an average. It's not very interesting. It's the average of thousands of sectors and products, individual growth rates. And the interesting thing about the next 50 years is structural change. We need to change the composition of our economy. We need to change the technologies of production and of consumption. And many sectors can grow. We can have lots of growth, and we can have better medicine, better education, we have more culture, we can have all kinds of things, and more funny computer games. And there's lots of things that can grow with little problem for the environment, solvable problems. We can't have more gasoline or coal. That's so. We need structural change, and we need relative price change. There are instruments to deal with this. There's no reason why we shouldn't. Why the average of all this should be going down. There's lots of needs, particularly if we look at developing countries. There's a few billion people who need good housing, food security, education, health, particularly health. Why shouldn't that grow? There's all kinds of reasons why human ingenuity and needs should be met and should be used in that area. We just need to stop growing carbon emissions and a few other details like methane emissions. Okay, yeah, thank you, Thomas. So I made a promise, so the last opportunity for the audience to have a physical question today. I don't see any hands. Okay, so we are approaching to the end, but we still have a few minutes. We started a bit earlier, but nevertheless, we still might be on time, because it took a bit longer for us to elaborate on all the issues. And maybe, so I'll give the last chance to all the speakers, maybe for final concluding remarks, to say your wishes, highest concerns, or maybe and maybe if you could say something, advice or something for Lithuania as well, if you wish as well. So maybe let's start in the same order. Ian here first, please. Well, just that this is an incredibly urgent problem. If we don't cut greenhouse gas emissions by 25 to 50% below recent levels by 2030, then it would be very difficult to contain global warming to manageable levels. It'll be so much harder to contain warming to 2 degrees Celsius, let alone 1.5. That'll become virtually impossible unless we have these deep reductions in emissions over the next decade. And we do have the Paris Agreement. All countries have made mitigation pledges, but they're falling far short at the global level. Even if pledges for 2030 were fully achieved, we'd only be cutting global emissions by 60% of the emissions reductions we need for 2 degrees Celsius, only about a third of the reductions we'd need for 1.5. So not only do we need to strengthen these pledges, particularly, to be honest, in the emerging market economies. Advanced countries have pretty strong pledges, but advanced countries are only 1/3 of future emissions. It's really in the emerging market economies. So we need to scale up mitigation, particularly in the emerging market economies, but in a way that's fair. So they shouldn't be expected to do as much as advanced countries, and there's climate finance as well. But there's a lot of dialogue on how we can
scale up mitigation such that the pledged emissions reductions are in line with the temperature target. But then how on earth do countries move forward? We've got a lot of carbon pricing schemes, over 60 of them, but it's still the case that the global average carbon price is only $3 a ton. Really, it needs to be up to somewhere around $75 a ton to get in line with keeping warming below 2 degrees Celsius. And I think the key problem is that it's just very difficult for individual countries when they're acting unilaterally to aggressively scale up their mitigation policy due to concerns about impacts on their competitiveness, due to uncertainties about policy actions in other countries. So I do think that it's essential to have another international mechanism in addition to the Paris Agreement that's focused on a small number of large emitters. We know who they are: the United States, China, India, the EU, some of the G20 countries. It's focused on a small number of emitters where they get together and they decide how are we going to establish a policy regime that makes it a lot easier for each individual country to scale up their mitigation, because they know that other big emitters, their trading partners, are acting at the same time. So I do think we need this dialogue on an additional international regime or mechanism to help with this concrete plan of action, which, if implemented, would achieve the global emissions reductions we need over the next decade. So we've put forward our proposal for a carbon price floor, which is designed, it's meant to be pragmatic. It's meant to incorporate countries, perhaps the United States, that aren't going to do carbon pricing, so long as they achieve substantial emissions reductions through other measures. But we do think we need this dialogue on establishing a concrete mechanism which with concrete policy actions which, if implemented, would achieve these emission reductions we do need over the next decade before it's too late. Okay, thank you. And certainly coordination, global action is critical here. Olaf, please. The famous last words. Actually, what I wanted to say is very much in line with what Ian said. I had the pleasure last week to be at the IMF annual meetings in Washington. And what you see actually is that at, let's say, the level of the IMF and the World Bank and all the major economic and financial policy bodies, climate is number one or number two. And there's not really a discussion anymore. And maybe 5 years ago at the IMF was still considering, should we become active in this area? And that's not really, let's say, a big question anymore. So a lot has changed there. That's the good news. The bad news, however, is that one needs to achieve the Paris objectives, and I honestly think it's going to be extremely complicated anyway. One needs to have action by a number of countries, and the countries we already mentioned: China, India, Indonesia, South Africa, Brazil, because otherwise we will not meet those targets. It's not coming from, cannot only come from the European Union or from the United States. And those countries, and to some extent I also have sympathy for their arguments, they say, you want us to, let's say, cut our emissions drastically, whereas you, the richer countries in this world, have caused actually this huge stock of greenhouse gases and actually depriving us of our economic development. And to have that dialogue, because I think it can be done, but those countries then need assistance, help, and there are projects on the way, but they're, to be quite frank, a drop in the bucket. So much more needs to be done. When you start talking about these countries and they say, what about technology transfer? Can we learn from your technology? Then we are saying, no, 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 we're not going to do that, particularly not, for instance, towards China. So I think here we really need to make a change also in our approach in, let's say, in the European Union, in the Western countries. Otherwise, if we are not successful in doing that, we will not meet the Paris objectives. That for me is totally sure, if we cannot get those countries on board.
And then I think it was a very interesting, stimulating morning. We have discussed a lot of problems, mainly indeed at the global level, and I hope all of us gave, let's say, a good ground for the discussion in the second part of this conference, also what it means for Lithuania. And indeed, the governor of the bank has already in his opening words, let's say, alluded to some of the challenges in this respect. So I also hope that what we discussed this morning will actually be a fruitful ground for further discussion this afternoon. Thank you for your wishes to make wise choices for Lithuania. Alan, please. Yes, thank you. Obviously, I'm focusing on the sector I know about. My final comment is that I think attracting. I've said that the actions required on the production system are first to attract land use change, to move to greater afforestation, better peat management, and more space for nature. In principle, that's relatively less difficult to do than some of the other actions, because it's a matter of are we or are we not prepared to put the inducements out there? Because if we do, farmers will change the way and land managers will change the way they're using their land. That's the straightforward part, if we have the will to do it, and we make the resources available. The more difficult part is helping the restructuring of the remaining farm systems that are producing our food. And in the process, helping farmers through the difficult task of reducing their emissions, their soil emissions and their methane emissions. And incidentally, the move to, some people are talking about eliminating ruminant livestock. That's absolutely the wrong language, because there are plenty of other people who are endlessly talking about the need for mixed farming and using manure rather than mineral fertilizers. And so, we haven't got our ideas on that very straight yet. But my point is that either route, the de-intensification route or the sustainable intensification route, are both knowledge intensive and will be experimental. That they're not straightforward. They require farmers to take risks and experiment with the way they're managing land to reduce the environmental impacts. And those things take time, and they're not straightforward. It works in some years and not in other years, and you have to learn how to do it. And so the key thing is to use the policy instruments we have, and we've got a generous budget for land management. It's called the CAP. Let's use it and deploy it to help farmers experiment and make those changes. And in a way, the part of that, bringing about success on that front, is getting more land management in the hands of the younger people. I mean, farming is still too dominated by old men who are repeating what their grandfathers did. And whereas the young people, I think, are well aware of the agenda, and in a sense, it's their future, and they want to survive. My last point is that because it's hard, all the speakers have said that we're not on track globally in dealing with climate change to achieve the targets. We do have to focus on adaptation. And that's a serious issue, and it's under researched and under talked about. That we will require our food production systems to adapt to the more extreme weather events and changes in climate, which are going to happen, are happening already. We haven't talked at all about that. We should. Thank you, Alan. Thomas, please. Well, thank you. I'd like to end by saying that the future is going to be very different. I believe that the countries like Lithuania harbor quite a strong desire to sort of connect to a European future, and this is in a sense an opportunity. The future in 25, 30 years is not going to be big gasoline cars. It's not going to be
old-fashioned steel and coal plants. There's going to be a future with, there's still going to be a good future, we hope. I mean, unless the biggest threat is really that a combination of ecological crises and political mismanagement, that there's definitely a risk of that. But if we succeed in managing the transition, we will soon have a prosperous Europe with all kinds of new culture, new kinds of technology, hopefully good growth in many knowledge-intensive industries, and an increased importance in biodiversity, in human diversity, and good food, and all kinds of things. And there's opportunity there. It's not just one should not stare. I can imagine there are some old industries that are afraid of change, but one shouldn't stare at that. One should stare at the new possibilities. If you look at you do some backcasting, think of what Lithuania and Europe is going to look like in 2050. It's going to be completely different, and we have to start building that future now and thinking about what we want. Okay. Thank you. Our time is up, so we have to close the session. And once again, thank you to all of you for your presentations, insights, and this topic will definitely be on agenda. It's one direction, and it's up to us how to save the planet via the tools of knowledge we have, and we discuss, we share here. So thanks once again, and we close the first session, and the organizers will tell us what's going to happen next. Thank you once again. Thanks to all the panelists for very interesting discussion. And let me announce now a lunch break. The second part we are returning back at 10 past 1 o'clock. And the second part will be held in Lithuanian. And one more thing, we are introducing our new golden collector coin, which is dedicated to social sciences and where the economics is, well, naturally part of it. So you have a chance, you are the first who have a chance to take a look live. You can find the coins right there on your right-hand side, right before, below the display. And our online viewers can find images of the coin on our website. And the coin itself will be available at our e-shop starting tomorrow morning, should you be interested to purchase it. So that's it for the moment, and enjoy your lunch. See you soon.
Sveiki sugrįžę ir šioje konferencijos dalyje keliamės arčiau namų ir antrosios sesijos tema yra Lietuvos pertvarkymas į žaliąją ekonomiką, kur norime būti ir kaip ten patekti. Primenu, kad jei turite klausimų mūsų pranešėjams, kurie būtų atsakyti diskusijos metu, tai kviečiame juos užduoti slaido platformoje su grotažyme LB2021, o stebintis mūsų internetu, klausimus gali užduoti mūsų interneto svetainėje, tiesiai laukelyje, tiesiai po vaizdo ekranu. Nenustebkit, šiek tiek pakoregavom programą ir džiaugiamės, kad pirmasis apie klimato kaitos politikos, kovos su klimato kaita politikos viziją mums pristatys Lietuvos Respublikos aplinkos ministras Simonas Gentvilas. Ministre. Tai laba diena visiems ir sveiki diskusijoje apie karštą temą ne tik Lietuvos mastu, bet ir pasaulio mastu. Pasaulio lyderiai net ir pandemijos metu retai susitinka, bet susitiks už 2 savaičių Glasgow diskutuoti apie pasaulio klimato iššūkius. Taip kad šita diskusija subūrė ir išvilioja iš savo šalių net pasaulio lyderius tokius kaip Kinijos prezidentas, kuris jau 2 metus nebuvo išvykęs iš šalies. Tai jo vizito tikimasi Škotijoje. Žvelgiant iš toli, klimato kaita, jeigu net ji nevyktų ir jos išprovokuota transformacija yra be galo naudinga Lietuvai. Tai būsiu taip net ir sarkastiškas, bet Lietuvai žalioji transformacija yra naudinga, nepaisant to, ar vyksta klimato kaita ar ne, ir kaip greitai pasaulis turėtų kovoti. Mes esam energetikos išteklius importuojantis šalis, mes esam žaliavas importuojantis šalis ir mūsų prekybos balansas iš esmės yra neigiamas dėl šitų didelių išteklių importo. Todėl tiek žiediškumas, tiek atsinaujinanti energetika, kuri yra vietinė, jinai yra naudinga mūsų šaliai. Ir man norėtųsi pakalbėti apie tai su jumis, tie, kurie pažįsta skaičius, kodėl apsimoka žengti klimato neutralumo keliu ir ką tai galėtų reikšti Lietuvai. Tai Lietuva yra priėmusi įvairias tarptautinės rezoliucijas, konvencijas ir Europoje mes esam vienintelis žemynas, kuris turi savyje struktūrą ir mechanizmus, kaip mes sankcionuojam kiekvieną šalį, jeigu jinai nepasiekia klimato kaitos tikslų. Todėl Lietuvos tikslai nėra tik tai moralu prieš mūsų ateinančias kartas, bet tai yra ir sankcijų mechanizmas, už kurio slypi didelė 100-milijoninės sankcijos mūsų Europos mastu, jeigu mes jų nepasieksim. Lietuva yra tarp pirmūnių pasaulyje, mes retai tuom giriamės su CO2 emisijų mažinimu nuo 90-ųjų metų, kas yra atskaitos taškas, mes esame sumažinę 57% emisijas. Ir čia nėra kažkas tokio planingo, bet dėja 90-aisiais žlugo didžiosios mūsų pramonės šakos, kurios buvo itin taršios. Ir mūsų tolimesnis BVP augimas buvo atrištas nuo emisijų. Ir mes sukurdavom ekonomiką nedidindami emisijų ir iš tikrųjų tęsiam tą. Tolimesni įžadai yra gana ambicingi ir mes esam šį pavasarį Seime pasitvirtinę klimato neutralumo strategiją, irgi reta šalis tarp Europos jau turinti faktiškai priimtą parlamento nutarimą. Kaip pasiskirto emisijos tarp mūsų sektorių, tai 90 Lietuvos didžiųjų pramonės įmonių, šilumininkų, trąšų gamintojų, rafinerijų, stiklo fabrikų, jie dalyvauja Briuselio reguliuojame aplinkos taršos leidimų sektoriuje. Ir čia iš tikrųjų yra žymus ir nuoseklus mažėjimas, nes tos įmonės turi pirkti taršos leidimus, o jie, kaip žinoma, brangsta, dabar CO2 toną išmesti reikia susimokėti maždaug beveik 70 eurų už toną. Tai čia yra Briuselio reguliuojama rinka virš 20 MW galios deginimo įrengimams ir čia mes nereguliuojam. Bet visa kita, tai yra transportas, žemės ūkį, pramonė, atliekų tvarkymą, mažą energetiką mes reguliuojam. Ir jeigu žiūrėsime, kur yra daugiausiai išaugę per 15 metų, tai būtent transporte. Transporte išaugusi tarša,
o jinai dažnai kalkuliuojasi ir nuo to, kiek Lietuvoje užsipilama yra realiai kuro, nes statistai taip renka informaciją, tokia metodika, todėl kuro užsipilimas automatiškai signalizuoja emisijas čia Lietuvoje. Europa, kaip minėjau, yra vienintelis žemynas ir vienintelis blokas pasaulyje, kuris yra priėmęs sankcijų mechanizmus. Šį pavasarį Europos parlamentas priėmė taip vadinamą European Climate Law, kuriame numatė sankcijų mechanizmus, kiek bus kiekviena šalis įpareigota mokėti už nepasiektus taršos rezultatus. Pagal dabartinę esamas politikos priemonės mes matomėm, kad pasiektumėm 9% sumažinimą lyginant su dabar iki 30 metų. Su prognozuojamos politikos priemonėm mes galėtumėm pasiekti 21% ir mūsų įpareigojimas ES mastu yra būtent minus 21 lyginant su 2005 metais. Jeigu mes to nepasiekėm, o išliekam prie esamos politikos, nekeičiam dabartinės politikos, tai mes iš tikrųjų rizikuojam 25 ir 30 metais sumokėti beveik 500 milijardų eurų iš bendro biudžeto. Aplinkosaugoje galioja bazinis principas, teršėjas moka principas. Tas, kuris sukelia taršą, tas turi už ją ir sumokėti. Ne visa visuomenė, todėl tiek vandentvarkoje, tiek įmonių taršoje, tiek oro emisijų ar vandens taršoje galioja bazinis principas, teršėjas moka. Todėl žvelgdami į tuos sektorius, kurie emituoja arba teršia, mes turime dėti iš tikrųjų jau dabar, iš tikrųjų jiem tikslingus įkainojimus, nes visai kitaip bus 30 metais, kai mes turėsime mokėti bendrai baudas už nepasiektus rodiklius. Tai šiandienos politika yra iš tikrųjų sąžininga politika, jeigu mes norime ją nuo esamos iki planuojamos pakeisti ir pasiekti tuos rodiklius, kuriuos Europa yra susiderėjusi. Aš dažnai kalbėdamas apie klimato kaitą, sakau, man lengva kalbėti Lietuvoje, nes Lietuvoje mes nekasame anglies, neišgauname naftos beveik, neturime dujų išteklių. Kas kita yra, kai aš susitinku, kad ir vakar susitikau Hamburge savo kolegas Baltijos šalių ministrus, tai Lenkai totaliai priklausomi nuo anglies, Estai turi skalūninę naftą ir dujas. Tai mums žalioji pertvarka yra darbo vietų kūrimo strategija ir skirtingas megavatas atsinaujinančios energetikos įvairiais skaičiavimais sukuria nuo 5 iki 10 darbo vietų. Ūkininkai, savivaldybės ima didelius net ir paaukštintus nekilnojamo turto mokesčius 3% ir tai yra didelės pajamos Lietuvos ir savivaldai ir gyventojams darbo vietų kūrime. Jeigu mes to nedarom, tai kas metus apie 2,5 milijardo eurų išsiunčiame už naftą, dujas, anglį ir elektrą užsieniui. Ir tai yra kenksminga ir mūsų prekybos balansui, todėl jeigu mes sugebame pakeisti mūsų požiūrį į žaliąją pertvarką, tai nerizikuojame sankcijomis, esame moralūs prieš savo ateities kartas ir kuriam darbo vietas čia vietoj to, kad išsiųstumėm užsienio verslams pinigus. Tai žaliąją politiką reikia įsivaizduoti kaip darbo vietų kūrimo strategija. Kaip mes tą pokytį įgyvendinsime? Europa eina subsidijų keliu ir mes esam susiinventorizavę, kad iki 30 metų mes turime virš 6 milijardų eurų paramos per įvairias programas, kaip mes galim investuoti į įmonių pertvarką, į viešojo sektoriaus pertvarką ir gyventojų pertvarką. Kad gyventojai suprastų, kiek yra 6 milijardai, tai maždaug yra apie 2100 eurų statistiniam Lietuvos gyventojui iš Europos tam, kad jisai pasikeistų. Arba jo vartojimą pramoninę produkciją, gamintojai irgi pakeistų savo gamybos procesus. Tačiau to neužteks, nes mes matome, kad nepasieksime tų tikslų ir mums reikia siųsti ir kainos signalą. Kainos signalą iškastiniam kurui, o iškastinis kuras kaip taisyklė yra importas. Tai mes dėdami akcizinius mokesčius, mes iš esmės apmokestinam ne vietinę produkciją, o importinę produkciją, kas tai bebūtų dujos, anglis ar naftos degalai ar dar kažkas. Tai mes matome, kad tų taršos įsipareigojimų sumažinimo mes nesugebėsime pasiekti su esama politika, todėl neužteks ir subsidijų, todėl reikia kalbėti ir apie kainos signalus. Ir esame jau su Finansų ministerija pateikę projektą derinimui, tikiu, kad jis pasieks Seimą
lapkričio vidury dėl akcizų pokyčio. Ir esminė dalis jame yra CO2 dedamosios atsiradimas. CO2 dedamoji yra priešinga subjektyviam išskaidymui pagal kuro rūšį. CO2 dedamoji skaičiuoja jau taršos parametrą, kiek kiekviena kuro rūšis išskiria CO2 molekulių. Ir čia matome, kad dešiniai kryptyje koksas, lignitas, durpės ir anglis yra tarp taršiausių. Ir jeigu žiūrėti, kas naudoja anglį šiandien, tai 150 000 tonų anglies sunaudojama per metus Lietuvoje, 130 000 iš jų yra akmenės cemente, jinai kaip taisyklė yra rusiška anglis, dėl to, kad geležinkeliai dar nesinchronizuoti, negalima geležinkeliais atvežti. Ir su akmenės cementu nuoširdžiai šnekamės, kaip mes galim padėti šitoj transformacijoje, kaip mes galim naudoti modernizacijos fondą, teisingos pertvarkos fondus, klimato kaitos programą, padėti jiem tą transformaciją įveikti. Tai preliminarūs sutarimai yra, kad mes sugebėsime įmoniai padėti iki 25 metų pasikeisti kuro rūšį ir tuo pačiu nuo 25 metų atsiranda CO2 dedamoji. Kita CO2 dedamoji kitiems kuro rūšims, kadangi jie mažiau CO2 išmeta, bus mažiau jautri kainai. 25 metais prognozuojame 10 eurų tonai CO2 mokestį, 30 metais 60 eurų CO2 mokestį. Jau dabar Vokietijos biržose CO2 aplinkos taršos leidimų kaina yra 68-70 eurų. Tai mes net po 10 metų privačiai vartojamiem kuro rūšim taikysime mažesnį mokestį, negu dabar ir moka didysis verslas. Europos mastu kalbama apie tai, kad aplinkos taršos leidimų sistema prekybos yra labai stipriai pasiteisinusi. Kinija neseniai pradėjo šitą taršos leidimų prekybos sistemą taikyti irgi savo energetikos ir pramonės įmonėse, tik tai žymiai aukštesniai, taip sakant, grindys yra žymiai aukščiau pakeltos. Ir Europa planuoja reikšmingus pakeitimus ATL sektoriuje. Kodėl aš tą sakau, nes dalis čia ekonomistų dirba su įvairiais sektoriais, tai jau kaip faktas pateikiamas, kad laivininkystės ir aviacijos sektorijuose bus išplėstas ATL prekyba, jie turės pirkti taršos leidimus biržose, kažkiek bus dedikuojama nemokamai. Tačiau tuo pačiu kalbama ir apie kelių transportą bei gyvenamąjį būstą, kuris bus įtrauktas. ATL leidimus turėtų pirkti, aplinkos taršos leidimus turėtų pirkti kuro rūšies naudotojai, tai degalinės, kuro prekybininkai, taip kad jie įtrauktų tai į kainą, o pinigai, kurie surinkti iš aplinkos taršos leidimų, būtų perskirstomi ir grąžinami energetinį skurdą patiriančioms ekonomikoms, gyventojams, kad jie galėtų prisitaikyti prie šito. Europa intensyviai diskutuoja ir čia nėra dar vienareikšmė diskusija. Liepos 14 dieną Europos komisija pristatė 12 teisės aktų paketą, taip vadinamą Fit for 55 package, ir jame yra viskas nuo energetikos kainų iki Europos miškų strategijos ir kitų dokumentų. Ir jie dabar pateikti diskusijai, įvairūs ministrų kabinetai susitikinėja beveik kas mėnesį, diskutuoja, kaip sinchronizuoti juos tarpusavyje ir kaip aplinkos taršos leidimai įtakotų perkamumą, konkurencingumą Europoje, ir tai yra labai svarbi tema. Kodėl aš užsiminiau apie konkurencingumą? Ir vienas iš to paketo dedamųjų yra taip vadinamas Carbon Border Adjustment Mechanism. Jis ypatingai svarbus Lietuvai, dėl jo derasi ne aplinkos ministerija, o užsienio reikalų ministerija, nes mes esam pasienio regionas ir vėlgi duodu akmenės cemento pavyzdį. Akmenės cementas šiandien jau negali konkuruoti Vilniaus regione, kur vyksta statybų bumas, su baltarusišku betonu, nes baltarusiškas betonas cementas turi prieigą prie pigių dujų, jie nemoka taršos mokesčių ir jų, taip sakant, kainos dedamojoje tai neatsispindi. Akmenės cementas per metus išmeta 800 000 CO2 tonų ekvivalento, jeigu CO2 kaina yra maždaug 70 eurų už CO2 toną, tai įsivaizduokime, kokie gula kaštai ant šitų. Ir tiesiog Europa yra jau susidūrusi su taip vadinamu carbon leakage procesu, anglies nutekėjimu, kai mes savo gamintojus užkrauname itin dideliais taršos mokesčiais ir standartais, ir tada mūsų produkcija čia Europoje tampa per brangi ir darbo vietos ir produkcija išsikrausto arba į Aziją, arba į Ukrainą, arba kitur. Ir mes
importuojam tą patį produktą su didesne tarša sukurta už ES ribų, o mūsų industrija yra išstumta. Tai žaliasis Europos kursas, jis negali virsti savaime sėkmingų, jeigu mes neužtikrinsime konkurencingumo išlaikymo Lietuvos ir Europos pramoniai ir nepadarysime tų pačių standartų tarp Europos gamintojų ir trečiųjų šalių gamintojų. Todėl pasienio anglies dioksido mokesčio mechanizmas, jisai turėtų apginti Europos pramonininkus. Lietuvoje tai yra 90 įmonių maždaug, nuo stiklo įmonių, trąšų, naftos perdirbimo įmonių iki energetikų, kurie konkuruoja. Tiek elektros dedamoji turi pirkti taršos leidimus, tiek cemento ar naftos perdirbimo gamyklose. Ir mes turim suvienodinti sąlygas. Jeigu keliam europiečiam, tai turim kelti ir šitą. Tai čia yra be galo svarbus Lietuvai parametras, nes be jo mes nesugebėsime apginti mūsų gamintojų ir mūsų darbo vietos pasislinks į už sienos esančius regionus. Mes taipogi deramės Lietuva, kaip iš Europos, kur surinkti pinigai per aplinkos taršos leidimus sugrįš, ir taip vadinamas socialinis klimato fondas yra skirtas skurdesnėm Europos valstybėm ir kaip jis bus panaudotas, nes taip vadinama just transition turi įvykti just, teisingai, kad skurdžiausi gyventojai nebūtų palikti su didesniais energetiniais kaštais, bet gebėjimo prisitaikyti, todėl Europos mastu yra kuriami pagalbos mechanizmai, kurie sugebės leisti mums prisitaikyti prie pokyčio. Lietuva, kaip sakau, yra žaliavų importo šalis, bet mes esam biomasę turtingas kraštas ir aš jau norėčiau pereiti prie kitų temų. Šiandien premjerė išskrenda į Dubajų, į Lietuvos paviljoną, kuriame poryt bus nacionalinė Lietuvos diena, bus ir visų kitų valstybių vadovų apsilankymas stende. Mes pristatom Lietuvą kaip medinę statybos šalį ir tikslas yra iš esmės kelti mūsų žaliavų panaudojimo vertę. Į krosnį kūrenamas biokuras yra 10 kartų mažiau vertingas negu statybinė medžiaga pagaminta iš medienos, tai mes sugebėdami gaminti ir statyti pastatus iš medienos galim sukurti 10 kartų daugiau vertės, o kartu mediena ir užrakina per fotosintezę anglies molekulės, priešingai negu betonas, kurio gamyboje betonas ir plienas jie labai daug išmeta. Todėl iš esmės Europoje statyba persiorientuoja į carbon storage, tai yra anglies užrakinimą medžiagose, vietoj to, kad medžiagų gamyboje jūs išskirtume. Ir tas lūžis gamyboje jis vyks masinis ir visa ta kalkuliacija apims ne tik tai statybų sektorių, bet ir kitus sektorius. Todėl, kai mes kalbam apie renovaciją ir Lietuvos vėlgi išmetama CO2, tai būsto sektoriuje tikrai daug sunaudojame energijos ir iš esmės su energetikais mes turime kalbėti jau ne apie šildymo sektoriaus strategiją, bet turime kalbėti apie tai, kad Lietuvos namai iš esmės taps pasyvūs. Pasyvūs namai, nenaudojantis energijos ir šilumos gamybos sektorius, šilumos tinklai turi prisitaikyti prie to. Ta transformacija yra gana sparti, o mes kaip valstybė turime sukurti mechanizmus, kaip investuoti į renovacijos procesą ir patvirtinta ilgalaikė renovacijos strategija, jinai rodo, kad mes turim tiesiog mechanizuoti visą renovacijos procesą, nes tiek statybininkų neturėsim, kiek esam tiklų užsibrėžę. Kartu statyboje panaudoti vietoj iškastinio žaliavų, panaudoti medinės ir organinės medžiagas, apie ką rodžiau praeitoj skaidriai. Ką tik prieš pusvalandį susitikau su Skanijos viceprezidentu ir mes irgi kalbėjome apie tą Lietuvos viziją, kaip keisime transportą. Kaip matė, transportas yra didžiausias emisijų šaltinis šalyje ir kartu su savivaldybėmis mes žiūrime, kaip padaryti taip, kad viešasis transportas taptų ne kažkokia stigma, o ekologiškas, prieinamas ir solidus tiek vidutiniai klasiai, tiek bet kam kitam sėsti. Į jį 9 iš 10 kelionių Lietuvoje padaromos automobiliu, tai yra mažiausiai atsiperkant investicija, greičiausiai nuvertėjant investicija ir tik 4–5% automobilio gyvenimo laiko yra naudojama. Todėl tai nacionaliniu, mikroekonominiu požiūriu, tai yra, mes turim gelbėti gyventojus nuo situacijų, kai jie priversti pirkti automobilį ir važiuoti ir mes turim suteikti kolektyvinės transporto priemonės. Kaip tai padaryti? Tai
tą turi mokėti teršėjai. Tai mes nušaunam du zuikius vienu šūviu. Viena vertus įgyvendinam savo taršos mažinimo tikslus, antra vertus plečiame kolektyvinę infrastruktūrą. Aš nesakau, kad jūs čia sėdintis kambaryje persisit į viešąjį transportą, bet jeigu mes tikrai galėtumėm pasiūlyti priemiesčių tėvams saugų vaikų transportą į miestus, tai gal automobilis būtų ne 2 automobiliai šeimoje, kas yra šiandien statistika su 1,400,000 automobilių, bet 1,5 automobilio statistiškai ir galėtumėm iš tikrųjų sukurti paskatas naudotis tuom. Kaip tai finansuosime? Tai finansuosime per darnaus judumo fondą, į jį pinigai sukris tiek iš Europos pinigų, tiek iš Lietuvos vidinių pajamų, tai yra kelių priežiūros ir plėtros programos, kuri yra tvirtinama kiekvienais metais po biudžeto patvirtinimo. Maždaug 5% tiesiai į darnaus judumo fondą, tačiau pagrindinė šito fondo pajamų sritis yra automobilio taršos mokestis, kuris jau yra pateiktas, tikiuosi pritarimo Seime, ir jis yra ne prabangos ir turto mokestis, bet tai yra taršesnių automobilių CO2 apmokestinimas. Noriu paneigti tą mitą, kas dažnai eksploatuojama, kad tai skurdesni gyventojai, mažesnios perkamosios galios šeimos bus apmokestintos. Ne, tai netiesa. Vidutinis lietuvio automobilis kainuoja 5,5 tūkstančio eurų. 130 gramų kilometrui CO2 emisijos automobilių yra pilnas autopliusas, Skelbiu LT ir kiti portalai, kuriuos galima nusipirkti ir už 2 ir už 3 tūkstančius. Bet tikslas yra, kad iš esmės gyventojai keistų savo automobilių pasirinkimą ir rinktųsi mažiau taršius. O tie, kas jau perka taršesnius, tai iš tikrųjų tai yra turbūt ir solidaru, kaip sakiau pradžioj, teršėjas moka principo įgyvendinimas, kad būtent teršėjai apmokėtų, nes sąskaitą gausime visi kaip valstybė. Didelė galimybė ir sritis yra žiediškumas, apie tai cradle to cradle principą kalba pramonė jau senokai. Vos 4% Lietuvos naujos gamybos produkcijos, vos 4% produktų sudėties yra buvę kažkada anksčiau produktai, atgimę naujam gyvenimui. 95 produktai yra paimta iš gamtos, iškasta ir padėta kažkur. Mes vis dar gyvenam linijinėje ekonomikoje, iškasam, pagaminam, išmetam. Tai Lietuvos tikslas yra, kad nebūti priklausomam nuo žaliavų importo, užsukti tą ciklą ir pasivyti Europą, kuriai 12% naujų gaminių sudėties sudaro buvusios antrinės žaliavos, ir tai būtų naudinga ir vietiniai pramoniai perdirbimui, tai naudinga ir žaliavų nepriklausomybei. Geri pavyzdžiai yra, pavyzdžiui, Klaipėdos Neogroup fabrikas, PET granulių gamintojas, su eksportu virš 500 milijonų eurų. Tai dėl gerai egzistuojančios ir veikiančios Lietuvos depozito sistemos jau 30% sudėties naujų buteliukų praformose yra iš antrinės žaliavos. Ir mes jau įgyvendinant 2025 metų Europos direktyvas, jau dabar per tokį pilotinį projektą, beje patentuotas su Klaipėdos universitetu. Tai savaime reikš tokie pavyzdžiai, kad mes į sąvartynus mažiau nuvešim atliekų. Ką tik pasitvirtinom naujus standartus dėl pogeneracinių jėgainių sudeginto šlako panaudojimui. Kad suprastume mastą, visų Lietuvos 3 kogeneracinių jėgainių Klaipėdos, Kauno ir Vilniaus šlakas yra maždaug apie 150 000 tonų. Tai jo užtenka vos 15 km kelio pagrindo patiesimui. Tai mes galime jį visą padėti ir stabilizuoti mūsų kelius ir išspręsti sąvartynų augimą. Tai čia tik pavyzdys, kaip mes tą galim pakeisti granito importą iš Skandinavijos ar dolomito naudojimą kaip iškastinės uolienos ir panaudoti esamą resursą. Ir čia yra ir ekonominė logika, nes po atliekų ratui užsisukus užsikuria ir perdirbimo ekonomika, žaliavų ekonomika. Ir patikėkite, tos valstybės, kurios neišvysti šito, po to brangiai irgi mokės, nes tai irgi vėlgi yra sankcijų mechanizmai ES mastu. Ir mes tikrai galime pasižiūrėti į tai naują, jau konsultuojam ne vieną rytų Europos valstybę su savo pažangia depozito sistema.
Pabaigai, mes kalbam apie struktūrinį pokytį, kuris vyksta reguliaciniu mechanizmu, tai yra per naujus standartus, gamybos standartus, pakuočių standartus, taršos mokesčių padidėjimus, bet labai svarbu ir kolektyviniai veiksmai. Ir aš ilgai kaip privačios pensijos kaupėjas ieškojau Lietuvoje privataus pensijų fondo, kuriame nebūtų, pavyzdžiui, naftos bendrovių arba dujų bendrovių akcijų. Ir neradau. Aš neradau ir gal jūs pasakysite, ar yra toks fondas, bet man labai norėtųsi kaip vartotojų neinvestuoti ir nekaupti pinigų pramonės šakose, kurios iš tikrųjų kenkia mano vaikų likimui ir neturėjimų tokių pačių galimybių, kaip aš turėjau. Todėl labai svarbu ir kolektyvinis veiksmas, ir valstybės investicijų nukreipimas, pensijų fondų investicijų nukreipimas nuo šitų sektorių, kad jiem kapitalo prieinamumas būtų mažesnis ir iš tikrųjų tai turi būti ir kolektyvinis veiksmas. Todėl nesupykit, bet agituoju už tai. Galiausiai aš manau, kad Lietuva yra pasiruošusi suklestėti ir man atrodo turėtumėm išsikelti tikslą, kad Rytų Europoje būsime pirma valstybė, kurioje bus klimatui neutrali ir beatlikinė savivaldybė. Manau, tai galėtų būti vienas iš Lietuvos kurortų. Tai yra pridėtinė vertė, kurią gali parduoti vakarietiškam klientui ir labai norisi ir mes tikrai kursime sekančiais metais pilotinius projektus, kaip vieną iš savivaldybių paversti galbūt ne 30-ais, o jau 25-6 metais. Ir kodėl tai yra svarbu, tiek iš marketingo pusės, tiek iš socialinės pusės, nes darbo vietos kūriamos čia. Tai svarbu ir dėl mūsų sveikatos aplinkos, nes didmiesčiuose gyvenantis lietuviai iš tikrųjų kvėpuoja stipriai užterštų orų ir tai yra pažanga. Europa išmeta vos 10% pasaulio emisijų, tačiau Europa parduoda beveik visas inovacijas į užsienį, todėl tas europinis sandboxas, kur yra labai kritiškai aukšti standartai, sugeba ištreniruoti mūsų įmonės, gyventojus ir universitetus iki tokio lygio, kad mes tampam konkurencingi pasauliui. Tai tiek iš mano vizijos, tikiuosi, klausimai ir skaidrės prisidės prie tolimesnės diskusijos. Ačiū visiems. Už informatyvų pristatymą ir net neabejoju, kad diskusijos metu išsamiau aptarsime pristatytą viziją. Juolab, kad ir pirmoje dalyje kalbėjome apie tai, jog politikams yra klausimų, yra keblių klausimų dėl politinės valios, labiau galbūt globaliam kontekste, bet net neabejoju, kad ir Lietuvos politikams taip pat yra klausimų ir sudėtingų klausimų. Kągi, kita mūsų pranešėja Rasa Tumaševičiūtė, ne? Prašau. Taigi labai ačiū už pakvietimą. Iš tikrųjų, man didelė garbė būti ant šios scenos ir čia būti su jumis visais. Turbūt matėte, kad mano biografija nebuvo labai plati, bent jau tą, kurią aš nusinčiau ir kurią aš aprašiau. Tai šiek tiek prisistatysiu. Aš esu jauna mokslininkė, dirbu su nešvarių organinių atliekų srautu, su nuotekomis ir iš jų išgaudinėju aukštą pridėtinę vertę turinčias medžiagas. Taip pat vadovauju pristaikymo prie klimato kaitos ir klimato kaitos švelninimo darbo grupiai Lietuvos jaunųjų mokslininkų sąjungoje. Ir tuo pačiu jau 5 metus esu žiedinės ekonomikos konsultantė. Taigi, šiaip tvarumo kursu žengiu tikrai senai, o su atliekom dirbu nuo 2015 metų, pradedant Malaizijom, Singapūrai, Serbijom, todėl labai tiksliai žinau, kur nukeliauja mūsų atliekos ir kas su jomis įvyksta, nes tai mačiau iš labai arti. Taigi, manau, kad galime pradėti.
Žiūrėjau, veikia puikiai. Taigi čia mano darbas jums papasakoti, kaip įgyvendinti atliekų prevenciją, perdirbimą ir apskritai šalinti mažiau atliekų. Prieš tai jūs girdėjote pristatymus, kurie yra šiek tiek platesni. Girdėjome labai daug apie žemės ūkį. Iš esmės tai, ką jūs čia matote, yra dalis ir netvarios maisto sistemos. Ir to, kad mes nemokame elgtis su medžiagomis. Čia yra jūsų šiukšliadėžė. Tai yra tai, ką jūs išmetate į bendrą dėžę, nerūšiuodami. Taigi, kaip matote, labai svarbu atskirti du skirtingus srautus. Vienas yra organinės, o kitas yra sausosios atliekos, kaip metalai, plastikai, stiklas. Tai yra dvi visiškai skirtingos rūšis. Ir dėl to mes išskiriame atliekų sektoriuje medžiagiškumą. Bet iš esmės mes neturime jau kalbėti apie atliekas, nes atlieka yra daiktas, kuris yra ekonomikoje padėtas ne vietoje. Iš esmės tai yra žaliavos, todėl mes turime surasti būdus, kaip juos naudoti. Taigi, kaip matote, didelį kiekį organinių atliekų, kuriuos tikrai turime galimybę grąžinti į mūsų sistemą. Čia matote kiekį. Tai yra visos atliekos. Tai yra 7 080 538 tonos. Kaip manote, ar tai yra didelis kiekis? Palinksim. Iš tikrųjų, tai aš nepasakyčiau, kad tai būtų didelis kiekis. Jeigu mes kalbame apie žiedinės ekonomikos įgyvendinimą, tas kiekis yra pakankamai menkas. Ir čia Lietuvoje, taip, čia yra Lietuvoje. Kodėl jis yra pakankamai menkas, nes mes matome, kaip frakcijos yra išsiskirščiusios. Taigi tai yra dalykai, kuriuos mes galime susigrąžinti, bet jų kiekybiškai greičiausiai yra per mažai. Dėl to mes turime jau galvoti, būtent įgyvendinami žiedinę ekonomiką, apie tai, kaip dirbti regionų lygių. Nes čia ir nėra daug atliekų. Jungtinėje karalystėje susidaro 222 milijonai per metus. Va jie gali savo viduje susikurti labai daug dalykų. Kaip matote, komunalinės atliekos sudaro tik tai 19% viso srauto. Visos kitos atliekos susidaro kažkurioje vietoje gamyboje. Ir visos tos atliekos yra 236 017 autobusų. Tai, įsivaizduojant, atrodo daug. Bet kaip ir sakiau, tik regioniniu būdu susitarę su kitomis valstybėmis mes galėsime bandyti įgyvendinti žiediškumą. Bent jau Lietuvoje. Taip pat, turbūt įdomiausia atliekų sektoriuje yra tai, tiksliau ne atliekų, reiktų sakyti medžiagų, antrinių žaliavų, nes tai iš esmės yra tvarių medžiagų valdymas. Mes nebeturėtume vadinti atliekų tvarkymu. Atlieka apskritai turi labai neigiamą prasmę, net mūsų kalboje. Todėl iš tiesų siūlau pradėti kalbėti apie tvarių medžiagų valdymą. Tai šita problema yra labai kompleksinė, yra labai daug medžiagų ir tas medžiagiškumas yra skirtingas. Jūs galite pasižiūrėti ant savo stalų, ar ne, kiek yra skirtingų medžiagų. Pradedant staltiesėm, tada yra stiklinės, galų gale gertuvės, jūsų rūbai, tai yra visos skirtingos medžiagos ir jos visos kažkada baigia savo gyvenimą šiukšliadėžėje. Tai apie tai turime galvoti, kaip jas sugrąžinti atgal. Taip pat, žinant, kad turime tokį didelį kompleksiškumą, mes naudojame tam tikras technologijas. Šiame paveiksliuke jūs matote 4 dažniausiai naudojamas technologijas. Iš esmės, kai išmetame atliekas, mes nelabai žinome, ką su jomis daryti. Mes nelabai suprantame, kur jos turi grįžti ekonomikoje, nes dar paprasčiausiai nežinome to. Taigi mes galime jas deponuoti sąvartyne. Mes galime jas deginti atliekų deginimo jėgainėse, tokiuose gigantiškuose krosnyse ir net gauti iš to kažkiek energijos ir generuoti elektros. Energijos taip pat galime sugeneruoti ir iš biodegraduojančių atliekų. Tai mes tiesiog jas kitaip apdirbame, mes jas pūdame tokiuose gigantiškuose metaliniuose burbuluose ir išgauname metaną. tą metaną sugaudome ir vėliau tiekiame į tinklą. Kadangi mums beprotiškai reikia energijos, tai yra vienas iš geresnių būdų ją generuoti. Taip pat Lietuvos gyventojai kompostuoja ir namuose. Esame išdalinę nemažai individualių kompostavimo dėžių. Taip pat tu gali kompostuoti ir
dideliuose kaupuose, bet tai jau yra tūkstantiniai kiekiai iš esmės. Taip pat mes turime, čia nuotraukoje yra mechaninio biologinio apdorojimo įrenginiai, kuriuos keliauja mūsų visos bendros dėžės. Turinys, kur realiai to mechanizavimo yra pakankamai mažai ir didžiąją darbo dalį atlieka žmonės. Man tai atrodo socialiniu požiūriu nelabai teisinga, kai kažkas turi rankioti tavo šiukšles. Todėl būtent šitoj vietoje mes ir turime tvarkytis, būtent su medžiagom, su medžiagų srautais ir su jų švarumu. Bet kokias technologijas pasirinksime, iš esmės priklauso nuo politikos. Nuo to, koks bus, pavyzdžiui, sąvartynų mokestis, apie ką minėjo ir ministras, nuo to, ar bus vartų mokesčiai mechaninio biologinio apdorojimo įrenginiuose, nuo to, ar mes turėsime kažkokį mokestį atliekų deginimo jėgainėje. Nuo to labai daug kas priklauso. Nuo to priklauso, ką mes naudosime didžiausia apimtimi. Ir žinoma, nuo reikalavimų, kurie ateina iš Europos komisijos mums kartu su parlamentu. Tai apie technologijas yra šiek tiek, tiek. Ir taip pat buvo užsiminta apie problemas su žiediškumu. Tai prieš jūsų akis yra mūsų medžiagų srautų diagrama, kuri labai aiškiai parodo. Kaip matote, yra perdirbama ir sugrįžta atgal į gamybą tik 1,284 milijono tonų, o tai yra vos 18% visų atliekų. Nes primenu, kad atliekų yra šiek tiek daugiau negu 7 milijonai tonų. Tai yra labai mažas skaičius. Reiškia, mes nemokame išnaudoti medžiagų, kurios yra mūsų ekonomikoje. Turime to pradėti mokytis. Taip pat įdomus faktas tas, kad sąvartynuose šaliname 2,275,000 tonų, o tai yra 32%. Kodėl mes perdirbame mažiau negu šaliname sąvartynę? Tai turbūt yra vienas iš esminių klausimų. Tai gal pradėkime daugiau perdirbti, o ne vežti ir deponuoti. Taip pat tai yra tiesiog oficialūs duomenys iš Eurostato. Aš nieko nesugalvojau, viską, ką radau, viską jums parodau. Ir medžiagų srautų analizės jos aiškiai demonstruoja, kurioje vietoje su medžiagų grąžinimu atgal į ekonomiką yra problemų. Taigi mes matome, kad to perdirbimo kaip nelabai ir yra. Plus nepamirškime, kad yra labai didelis kiekis, yra 47% medžiagų, kurios kažkur viduje. Jos yra kažkur viduje ir mes net normaliai neapskaitome. Tai čia yra kitas dalykas su apskaitimu. Turime tam tikrų problemų. Taip pat mes turime tobulėti. Ministras irgi rodė tą patį mūsų menką 3,9% žiedinių medžiagų naudojimo rodiklį, bet aš nusprendžiau dar palyginti mūsų Estiją ir su Latvija. Taigi, kaip bebūtų nesmagu, tiek Estai, tiek Latvijai mus lenkia, netgi žiediškumo rodiklyje. Manau, kad tikrai galime pasimokyti iš Estų, kurių apskritai yra aukštesnis žiediškumo rodiklis negu ES vidurkis. Tai va, ir dabar mes galime pakalbėti apie tai, o ar tikrai nereikia kelti sąvartynų mokesčio? Nes iš esmės, tam, kad paskatintum perdirbimą, tu turi nuspręsti, kurias technologijas turime, o kurių ne. Tai yra finansinė išraiška visą laiką. Ir realiai nusprendus pakelti sąvartynų mokesčius, mes žinome, kad Estijoje jis yra pakankamai didelis, tu tik tada gali pradėti judėti link perdirbimo. Nes turi sukurti sąlygas, kad jisai vyktų. Taip pat privalau papasakoti šiek tiek ir apie atliekų deginimą, nes tai yra viena iš pas mus naudojamų atliekų tvarkymo būdų. Taigi atliekų deginimas apskritai jis turi pakankamai nemažai trūkumų, bet turbūt didžiausias jo pliusas yra tai, kad tai yra vienintelis būdas susigrąžinti bent minimalią vertę iš kai kurių mišrių ir užterštų atliekų, kurias sunku perdirbti. Todėl, kai kalbame apie perdirbimą ir jo skatinimą, mes turime kalbėti apie medžiagų švarumą.
atsiranda labai didelė tokia medžiagų švaros dimensija, kuri dažnai yra atmetama kaip kažkas, kuo nereikia rūpintis. Taigi, kuo naudingas perdirbimas? Jis visą laiką sutaupo šiltnamio efektą sukeliančių dujų emisijų, vandens ir medžiagų, jeigu pakeičia visiškai naujų produktų pirkimą. Ko mes turime imtis? Tai yra labai paprasti veiksmai. Visų pirma, yra pajėgumų įvertinimas ir planavimas. Kaip ir sakiau, kadangi mes jau žinome savo atliekų kiekius, turėtume juos papildomai įsivertinti pagal sezoniškumą ir pagal prieinamumą. Ir tada tiesiog susiplanuoti regiono lygių greičiausiai, nes mūsų atliekų kiekis nėra toks didelis, kad mes galėtumėm tiesiog atsidarinėti pas save gamyklas. Mums reikia užsitikrinti srautus, kurie visą laiką atkeliautų. Žinoma, tu gali pirkti visą laiką rinkoje, niekas tau netrukdo, bet čia buvo susitikimų su gamintojais pakuočių, tai tiesiog, kai jiems reikia vežtis iš Kubos, tai CO2 požiūriu ir laiko aspektu man tai neatrodo tvaru, vienareikšmiškai. Taip pat darbo vietų planavimas. Mums reikia specialistų, mes turime susiplanuoti, tuos žmonės, jie turi turėti gabumus, jie turi žinoti, kaip dirbti. Nes tiesiog sukurti kažkokio sektoriaus, kai neturi žmonių, kurie galėtų jame dirbti, tu negali. Tai yra labai avantiūristiška. Taip pat turimos infrastruktūros optimizavimas. Jeigu jūs pasižiūrėtumėt, kaip sekasi mūsų atliekų perdirbėjams, tai pamatytumėt, kad rezultatai pelningumo atžvilgių nėra labai aukšti. Ir įmonės pakankamai dažnai užsidaro, jos nėra dar plus ir didelis. Todėl privalome peržiūrėti mūsų turimą infrastruktūrą ir ten, kur jos trūksta, ją sukurti. Taip pat yra rizikos, tai yra teritorijų planavimas, labai dažna problema, kai tu turi planą, tiesiog, kaip dabar išėjo valstybinis, tai ir jis tau trukdo tam tikrose vietose pasistatyti įrenginius. Tai yra pakankamai didelė problema. Taip pat yra vietų identifikavimas. Kaip ir sakiau, išsirenki taškus, kuriuose statyti gamyklas, leidimų išdavimo procesai. Su leidimų išdavimo procesais tai yra išties kažkas sudėtingo ir labai sunkiai suvokiama. Jeigu jūs nueitumėt ir pasižiūrėtumėt į taršos leidimus ir tipkus, jūs pamatytumėt, kad jie visi yra tiesiog sudėti kažkokiais keistais formatais, neturint jokių atvirų duomenų ir tu net negali pamatyti realiai, kiek kas generuoja taršos. Tu negali išskirstyti pagal sektorius įmonių, tu visiškai to nematai. Taigi esi visiškai aklas. O kitas dalykas, tai yra didžiulė biurokratinė našta. Ir aš asmeniškai manau, kad jau pats metas žengti 21 amžių ir skaitmeninti taršos leidimų išdavimus. Taip pat labai didelę problematiką kelia ekonominiai veiksniai, tai yra energijos ir žemės kaina. Apie energiją šiandien kalbėjome ypatingai daug ir turime suprasti, kad energija yra svarbiausias klausimas. Kaip mes ją gausime ir kiek mes jos turėsime. Jeigu mes užsitikriname pakankamus jos kiekius, iš esmės galėsim perdirbti bet ką. Kaip įveiklinti perdirbimą? Srautai turi būti iš esmės švarūs, o jos užteršia medžiagos, kurios yra rinkoje, kurios netitinka vietinių perdirbamų reikalavimų, kurie turėtų būti nustatyti valstybės arba regiono lygiu. Taip pat neteisingai perdirbamomis identifikuotos medžiagos, kurios realybėje nėra tokios, kokios yra numatytos būti. Tai labai stipriai kenkia. Mačiau ne vieną perdirbėją Lietuvoje, kuris tiesiog turi už 0 eurų po to išsiųsti į Lenkiją deginimui tam tikras pakuotes, kurias jisai gauna, nes jos tiesiog netitinka standartų. Taip pat reikia naudoti rinkos plėtros priemonės. Tai yra padidinti perdirbtų produktų paklausą. Tai dabar, kaip suprantu, tai yra atliekama per žaliuosius viešuosius pirkimus, kas yra didelis pliusas. Taip pat remti sistemas, kurios užtikrina aukštos kokybės antrinių žaliavų gavimą. Tai reiškia, mes turime remti tokias sistemas, kurios surinktų kuo švaresnius srautus. Taip pat konkurencingumo antrinių žaliavų surinkimo ir naudojimo skatinimas. Ir mums reikia aiškiai apibrėžti, kurie gaminiai yra perdirbami arba kompostuojami.
labai aiškiai. Tai neturi būti kažkokios rekomendacijos. Mes turime labai aiškiai tai apsibriežti. Taigi, kaip mažinamas užterštumas? Tiesiog kaip perdirbamo atliekų sistemą įtrauktos tos medžiagos, kurios yra atsekamai perdirbamos arba kompostuojamos. Atsekamumas, gebėjimas identifikuoti, žinojimas, kas per produktas yra tavo rankoje, ką tu turi. Tik tada tu gali pradėti inovuoti. Tu negali inovuoti neturėdamas tokių duomenų. Tai yra tiesiog neįmanoma. Taip pat suprojektuoti procesai skirti nustatyti užterštumą perdirbamosios srautose surinkimo vietoje. Pateiktos mokomosios medžiagos kaip tinkamai rūšiuoti neužterštus srautus. Sukurta ir veiklinta taisomųjų veiksmų politika pakartotiniams taršos atvejams. Taip pat sukurtas metodas, kaip pašalinti medžiagas iš perdirbimo sistemų, jei jos netitinka perdirbamumo arba kompostavimo standartų, kurie yra nustatyti valstybės arba regiono lygiu. Ir vienas dalykas, kurį iš tikrųjų sugalvojame išdiskutavę su pakuotininkais kai kuriais, kurie dirba kasdien praktikoje ir ta prasme, daro didelius užsakymus, tai gamintojai yra atsakingi už savo vaidmenį, kuriant produktus ir turi turėti produktų pasus, kuriuose privalomai nurodytas buvę ciklo pabaigos planas. Kad realiai perdirbėjai žinotų, ką jis daro ir ką jis turi. Nes kai tu nežinai, ką tu turi, tu nieko negali su tuo padaryti. Nebent sudeginti arba deponuoti. Žiūrint, kas pigiau ir kurioje valstybėje esi. Taip pat noriu pasidalinti tam tikrą pakuočių ciklo industriją, sukūrėm kartu su Juozu Baranausku. Jinai yra susijusi su pilnu ciklo uždarimu. Šie klausimai, kuriuos jūs matote, jie visi yra reikalingi, kad atsakytum, ar pakuotė bus perdirbta. Jie visi reikalingi tam, kad tu suformuotum savo politiką. Nes tik atsakius juos, tu galėsi tiksliai duoti į rinką tokias medžiagas, kurios turės ateitį. Vizijos yra skirtingos. Jos yra skirtingo ciklo dalyse. Pirmoji tai medžiagų atsekamumas, vieši sertifikatai, medžiagų rekomendacijų sistema kūrėjams. Nes reiktų, kad kalbėtųsi abi pusės, kam ko reikia. Mes dabar to dialogo neturime. Tas dialogas turi įvykti, nes tik tai perdirbėjas gali pasakyti, kokią technologiją jisai turi arba kokią technologiją jis gali naudoti. Tai va, jeigu domina šitas ciklas plačiau, tai labai lauksiu klausimų po pristatymo. Taip pat čia yra VRAPO informacija, tai yra Jungtinės karalystės viena didžiausių nevyriausybinių organizacijų dirbančių su atliekomis arba tvarių resursų valdymu. Tai yra jų kaip po padarytas buvo ciklo vertinimas, kurie iš metodų yra tinkamiausiai sumažinti šiltnamio efektą sukeliančių dujų emisijoms, vandens sunaudojimui, kurio išlaiko vertingas medžiagas mūsų ekonominėje sistemoje, vietinis poveikis įvertintas ir, žinoma, finansų taupimas. Taigi, jeigu mes kalbame apskritai apie žiedinės ekonomikos įgyvendinimą, nes dar reiktų nepamiršti, kad 55% visų CO2 emisijų mes galime sutvarkyti pakeitę mūsų energetiką, atsinaujinančią, bet likę 45% yra žiedinė ekonomika. Tai yra transformacija per visus sektorius. Čia kalbėjom daug apie maisto sektorius, apie maisto transformaciją, apskritai apie auginimą, tai čia yra dalis to. Tai kaip matote, yra vartotojiškumo arba maisto atliekų mažinimas. Maisto atliekų mažinimas jau yra, tai jau yra žemės ūkio klausimas, iš esmės. Nes pats maisto atliekų sumažinimas yra labiau siejamas su mūsų gamybos sistema, kurią mes dabar turime. Su mūsų maisto gamybos sistema. Jie turi tam tikrų trūkumų ir to vietą mes tikrai galime sumažinti atliekų. Taip pat ir galutiniam vartotojui tokiu būdu sumažėtų atliekos. Taip pat naudojimas ilgiau arba pakartotinis naudojimas. Labai taupus metodas. Yra perdirbimas sausos dalies, jis vis laik priklauso nuo medžiagos, ar reikės vandens, ar nereikės vandens. Ir perdirbimas biodegraduojančios dalies. Manau, kad žemiausiai kabantis vaisius, tvarkant apskritai mūsų atliekų tvarkymo sistemą arba tvaraus resursų valdymo sistemą,
yra elementarus maisto atliekų atskirimas, ar ne, iš srauto. Pasiėmimas organikos. Atskirkime bent jau tai. Kas yra svarbu, tas srautas turi būti švarus, nes mes turime kažką grąžinti į žemę. Nes visą tai, ką mes dabar turime, tai yra visiškai užterštas srautas, tai yra dalykas, kurio neįmanoma grąžinti atgal į žemę ir jis apskritai yra kenksmingas. Jeigu mes siekiame Europos žaliojo kurso ir atsisakome sintetinių trąšų naudojimo, ar ne, arba mažiname jų kiekį, mums reikia organikos, nes kaip mes užsiauginsime dalykus. Tai yra labai kartu tarpusavėje susiję dalykai. Tai mūsų tikslas yra labai aiškiai ir tiksliai susirašyti, kas yra kompostuojama pas mus, kad nebūtų užkrėtimų, kad galėtumėm grąžinti tas medžiagas atgal. Nes kitų būdų tai ir toliau bus resursų švaistymas. Mes neužrakinsime anglies, mes neužsiauginsime dalykų tvariai. Taip pat atliekų deginimas su energijos atgavimu. Kaip matote, jis turi ir pliusų, ir minusų. Turbūt didžiausias minusas yra šiltnamio efektą sukeliančių dujų emisijos. Na ir žinoma, sąvartynas, pats blogiausias iš įmanomų variantų. Todėl pasikartosiu, sumažinkim atliekų vežamų į sąvartyną kiek tik tai galime. O tam reikia sprendimų, kurie yra atlikti beje. Ir jau visiškai apibendrinant, tai apskritai visos rekomendacijos dėl žiedinės ekonomikos yra siejamos su tenkama medžiagų ir gaminių identifikavimo sistema, kuri atitinka realaus pasaulio standartus. Nesusigalvoto, kad kažkas kažkur 3000 tonų perdirba. Ne. Tai turi atitikti realią situaciją, kuri čia ir dabar yra. Nes mes elementariai švaistome savo turimus resursus, o ES negali pasigirti, kad jų turi labai daug. Tai mes turime apie tai galvoti. Mes turime atitikti realų pasaulį. Ir žiedinė ekonomika tiesiog reiškia mažiau daiktų, mažiau atliekų ir ilgesnio daiktų naudojimo. Taigi, šiandien būtų tiek. Dėkojame Rasai Tumaševičiūtei, žiedinės ekonomikos konsultantai ir klimato pakto ambasadoriai. O dabar kviečiu trumpai kavos pertraukėliai. Grįšime maždaug po gal 15 minučių po 2:20.
Primenu, kad jei norite užduoti klausimus mūsų pašnekovams, į kuriuos jie atsakys diskusijos metu, tai galite padaryti slaido platformoje po grotažyme LB2021. O tie, kas transliaciją stebi internetu, klausimus užduoti gali mūsų interneto svetainėje, renginio puslapyje iš karto po vaizdo lango esančioje laukelyje. Na, o dabar į klimato kaitos problemas ir jų mažinimo galimybės pažvelgsime ekonomisto akimis ir į sceną kviečiu savo kolegą Lietuvos banko vyriausiąjį ekonomistą Darių Imbrasą. Įlipu į sceną su tokia dvejopa nuotaika. Tai viena vertus labai buvo džiugu išgirsti aplinkos apsaugos ministro kalbą ir iškeltus tikslus, ko valstybė sieks, nes būtent daugelį tų mano iškeltų klausimų būtent prezentacijoje jis jau iš karto ir atsakė. O tuo pat metu tai ir liūdna, kad aš negalėjau pirmą užduoti klausimų, o paskui gauti jos atsakymus. Bet tikiuosi, kad prezentacijoje bus dar keli įdomus niuansai, kurie bus verti diskusijos ir paskui. Tai gal pradėkime nuo to, kad Lietuva yra ES dalis ir per ES mes formuojame savo klimato kaitos politiką. Per ES mes ir gavome įsipareigojimus dėl Paryžiaus susitarimo. Taip pat ir su ES sutarėme dėl Europos žaliojo kurso. Kaip ir pirmoji panelio dalyje buvo kalbėta, Europoje yra dar vienas mechanizmas, kuris irgi reguliuoja šias emisijas, tai yra pastangų pasidalinimo reglamentas. Ir jame yra numatytas bendras tikslas, ką Europa turėtų padaryti tose sektoriuose, kurie nepriklauso entails sistemai. Tačiau pagal tai, koks šalies yra išsivystymas, kiekvienai šaliai įskiriamas skirtingas tikslas. Tai tos šalis, kurių BVP vienam gyventojui yra didesnis, tai yra kurios yra turtingesnės, jos turi dėti didesnės pastangas mažinti šias emisijas. Tuo tarpu valstybėm, kurios atsilieka pagal šį rodiklį, buvo leisti iki 20 metų netgi padidinti savo emisijas palyginti su 2005 metais. Paveiksle taip pat galite pamatyti stulpelius, kurie parodo, kaip sekėsi kiekvienai ES šaliai įvykdyti savo įsipareigojimus. Žalia spalva žymi tas šalis, kuriam pavyko tą padaryti, raudona spalva tas šalis, kuriom nepavyko to padaryti. Ir galime pasidžiaugti kad bent jau 2020 metų savo tikslą Lietuva įvykdė. Jos emisijos augo šiek tiek lėčiau, negu jam buvo leista. Tačiau kartu reikia pastebėti, kad žiūrint į ateitį, tai į 2030 metus mes matome, kad mums neužteks to mažesnio augimo. Mums tada jau reiks priimti kažkokius sprendimus, kurie turėtų versti mus mažinti šias emisijas. Norėdami sukurti tinkamą strategiją, kaip galėtume tas šias emisijas sumažinti, matyt, iš pirmo reikia susipažinti, iš kur jos atsiranda ir kaip jos generuojamos. Tai kaip vienas iš būdų, pavyzdžiui, CO2 kiekio šalies išmetimo matuoti, yra tai vadinama kąja tapatybė, kuri išskiria 4 veiksnius, plačius makroekonominių lygių didelius veiksnius, kurie prisideda prie to kiekio. Tai šie veiksniai būtų gyventojų skaičius, kitaip sakant, kad kuo daugiau šalyje gyventojų, tuo daugiau šalis teršia. BVP vienam gyventojui, kuris tiesiog sako, kad kuo šalis yra turtingesnė, kuo jinai gali įsigyti daugiau prekių ir paslaugų, tuo dažniausiai jos tarša irgi būna didesnė. Tada trečias veiksnys būtų ekonomikos energetinis intensyvumas. Tai yra rodiklis, kuris parodo, kiek energijos suvartojam pagaminti vienam pridėtinės vertės eurui. Ir kuo šis rodiklis didesnis, tuo šalis irgi terš labiau. Ir tada paskutinis rodiklis būtų naudojimo energijos mišinio anglies intensyvumas. Tai yra rodiklis, kuris rodo, kiek CO2 emisijų išskiriame, sunaudodami vieną šalyje energijos vienetą. Tai va, visų šitų rodiklių sandauga kaip ir turėtų duoti mums tą bendrą paveikslą, kas nulėmė šias emisijas atskirose šalise. Tai va, galim pažiūrėti, kaip atrodo šių veiksnių kaita Lietuvoje.
Pirma, galėtume pažvelgti į bendrą situaciją Lietuvoje, tai į tą juodą liniją, kuri rodo visas šias emisijas Lietuvoje ir galim matyti, kad palyginus pradinį laikotarpį 95 metais ir paskutinį laikotarpį 2019 metais, matome, kad tas emisijų kiekis Lietuvoje sumažėjo beveik apie 1/6. Tačiau pati kreivė rodo, kad didžiausio emisijų sumažėjimas buvo stebimas iki 2000 metų, tačiau po to laiko iš esmės mūsų emisijos nemažėjo. Tas kiekis išliko daugmaž stabilus. Ir jeigu žiūrėsime veiksnius, pamatysim, kad mums tų emisijų išmetimą labiausiai didino tai, kad gerėjo mūsų gyvenimas, kad mūsų BVP vienam gyventojui nuolat augo. Ir jis per šį laikotarpį tapo 3,5 karto didesnis negu buvo 95 metais. Tačiau pačių emisijų lygių neleido augti tai, kad Lietuvoje gyventojų skaičius mažėjo, jis sumenko beveik 1/4. Ir tai, kad mes labai sumažiname savo ekonomikos energetinį intensyvumą. Tai yra tiesiog sugebėdavom pagaminti žymiai daugiau pridėtinės vertės su tuo pačiu energijos kiekiu. Paskutinis veiksnys yra energijos mišinio anglies intensyvumas, tai jis nors ir labai sviravo visų laikotarpių, bet žiūrint pradinį ir paskutinius taškus, jie yra iš esmės daugmaž vienodi. Dabar žiūrint iš ekonominės politikos ir bendrai ir klimato kaitos politikos, galime pagalvoti, prie kurių veiksnių galima labiausiai prisidėti ir kuriuos veiksnius galima lengviausiai paveikti. Tai žinoma, matyt, sunku būtų tikėtis, kad valstybė kryptingai būtų linkusi mažinti gyventojų skaičių šalyje arba apriboti gyvenimo lygio augimą. Matyt, labiau norėtųsi pačią politiką kreipti į energetikos intensyvumo didinimą ir ten tikrai yra erdvės, nes šiuo metu Lietuvos rodiklis yra daugmaž apie ES vidurkį ir gana nemažai atsilieka nuo geriausių jų pasiekimų. Tačiau šiuo atveju yra sunku prognozuoti, ar gausime norimą rezultatą. Tai yra, neužtenka tik investuoti daugiau į naujus įrenginius ir žmogiškai kapitalą. Reikia dar ir šiek tiek pastangų laimės, grubiai tariant. O pats lengviausias rodiklis, kurį mes galime matyti pakeisti ir tikėtis norimo rezultato, yra būtent energijos mišinio anglies intensyvumas. Apie jį aš norėčiau pakalbėti šiek tiek daugiau. Šioje skaidrėje pavaizduotas iškastinio kuro dalies bendroje Lietuvos energijos sąnaudose dalis. Kaip matome iš paveikslo, nuo 1995 metų iki 2009 metų, kai Lietuva veikė Ignalinos atominė elektrinė, ta dalis buvo daugmaž stabili ir buvo apie 60%. Tačiau ją uždarius, mūsų iškastinio kuro dalis bendrose energijos sąnaudose pakilo iki beveik 75%. Ir tik po šiek tiek pradėjo mažėti. Ir dabartinis lygis vis dar nesiekia to lygio, kuris buvo anksčiau. Kartu, žiūrint į iškastinio kuro dalį bendroje energijos struktūroje, svarbu ir tai, iš kokios iškastinio kuro rūšies mes gauname tą energiją. Tai Lietuvos atveju džiugu, kad nenaudojame visiškai anglies, tačiau matome kitą tendenciją, kad gamtinės dujas palengva pradeda keisti šiek tiek taršesnis kuras, tai yra žalia nafta ir jos produktai. Taip pat kita tendencija yra ta, kad pas mus po šiek tiek didėja atsinaujančių energijos šaltinių dalis bendroje energijos struktūroje. Tačiau didžiąją jos dalį kol kas bent jau sudaro biomasė, o biomasė pati savęs irgi deginant išskiria tam tikrą CO2 kiekį. Tačiau dėl to, kad biomasė yra greitai atsinaujantis šaltinis, kuris jį atgal sugeria, jinai kol kas dar netraktuojame kaip taršus kuras. Tuo tarpu, jeigu žiūrėsim tą švaresnę energetiką, tai yra vandens, saulės, vėjo, tai jį Lietuvoje vis dar sudaro tik kelis procentus. Šiuo atveju, kaip ir atsiranda ta galimybė būtent padidinti tuos resursus, jo labiau žinant tai, kad Lietuva importuoja 2/3 visos jai reikalingos elektros energijos. Ir, pavyzdžiui, kaip rodo šis Tarptautinės energijos agentūros atliktas tyrimas, jeigu įvertinsim visus skirtingų elektrinių elektros gamybos kaštus, tai yra ir jos statybą, ir eksploatavimą, ir kurą, tai vienos megavatvalandės kaina jau yra konkurencinga su tradiciniais kuro šaltiniais. Tiesa, šiuo atveju pagrindinis aspektas yra tas, kad reikia paruošti tikrai gerą projektą. Nes kaip matom, nuo to, koks bus projektas, gali būti taip, kad kaina bus labai maža, arba gali būti taip, kad ta kaina bus labai didelė. Kitas svarbus aspektas, vertinant, kaip reikia suformuoti kovos su klimato kaitos politiką, tai yra įsivardinti tos sektorius, kurie labiausiai yra taršus.
Ir šiuo atveju, žiūrint į Lietuvos atveju, tai mes matome, kad sausumos transportas, namų ūkių privatusis transportas ir žemės ūkis bendrai generuoja beveik 2/3 visų šiandien emisijų. O jeigu pridėsim dar 5 taršiausius sektorius, tai ta dalis padidės iki daugiau negu 90. Ir jeigu žiūrėsim tą dinamiką laike, tai mes matysim, kad iš šitų pagrindinių sektorių tik sausumos transporte ir namų ūkių privačiam transporte tos emisijos didėjo pastaraisiais metais. O iš visų šitų sektorių tik elektros ir dujų gamyboje šiek tiek sumažėjo. Kartu verta pastebėti ir tai, kad tas taršos dydis bendrame paveiksle gali būti irgi šiek tiek padidintas dėl to, kad yra skirtinga ekonomikų struktūra. Pavyzdžiui, mes žinome, kad Lietuvoje transporto sektorius yra žymiai didesnis nei kitose ES valstybėse. Tai natūralu tikėtis, kad ir jo bendra emisija bus didesnė. Jeigu žiūrėsime šiek tiek į tokį rodiklį, kuris pavyzdžiui, į šias emisijų intensyvumą, kuris parodo tiesiog, kiek šias emisijų išskiriame pagaminti vienam produkcijos vienetui, net ir ten pamatysime tą patį vaizdą, kad Lietuva blogąja prasme yra tarp lyderių, tarp tų pagrindinių svarbiausių sektorių. Tai yra pagaminti vienam produkcijos vienetui, mes išskiriam žymiai daugiau šias emisijų negu vidutiniškai ES. Kitas svarbus aspektas, kurį matyt reikėtų vertinti ir žiūrėti, kaip formuojama kovos su klimato kaitos politika, tai yra anglies pėdsakas. Tai yra rodiklis, kuris iš esmės parodo visą žmonių veiklos nulemtą CO2 emisiją. Tai iš esmės, ką norėčiau pasakyti, kad kiek CO2 buvo įskirta vieno produkto gyvavimo ciklo metu. Tai jeigu, pavyzdžiui, paimsim automobilius, tai į šį skaičių turėtų įeiti ir tai, kiek šią emisijų buvo įskirta gaunant žaliavas automobiliams pagaminti, kiek šias emisijų buvo sukurta, kai mes automobilį surinkinėjom, kiek buvo šią emisijų sukurta, kai mes jį transportavom iš gamyklos į prekybos saloną ar į galutiniam vartotojui, kiek pats vartojimas sugeneravo šią emisijų ir tada pats perdirbimas arba išmetimas į sąvartyną. Tai visa šitų procesų suma, kiek šiuo metu buvo sukurta CO2 emisijų, būtų tas automobilio anglies pėdsakas. Ir šitą skaidrę norėčiau iliustruoti, kodėl tai svarbu. Joje yra pateiktas EBPO priklausančio tarptautinio transporto forumo atliktas tyrimas, kuriame buvo vertinta būtent šią emisijų pėdsakas skirtingų mobilumo priemonių. Ir kartu ten buvo įtraukta ir keli būtent privačio transporto naudojimo automobilių variantai. Tai yra vidaus degimo variklių varomas automobilis ir hybridinis automobilis ir iš elektros tinklo įtrauktas hybridinis automobilis, taip pat ir elektra varomas automobilis ir vandeniliu varomas automobilis. Pats rezultatas gal nelabai ir visus šokiruotų, kad jie parodė, jog vidaus degimo variklių varomi automobiliai turi didžiausią šią pėdsaką. Tačiau kartu mes galime pamatyti, kad raudona dalis, tai yra ta dalis, kuris susijusi su kuru, yra didžiausia tarp visų automobilių. Ir jinai nelabai skiriasi tarp to, ar tai būtų hybridinis, ar vandeniliu, ar elektra, ir netgi nelabai skiriasi nuo to pačio vidaus degimo variklio atveju. Ir taip yra todėl, kad šioje studijoje buvo įvertinta ir tai, iš kokio šaltinio elektra gaminama. Ir tą struktūrą elektros galite matyti šalia esančiame dešiniame paveiksle ir jinai atitinka pasaulinę elektros gamybą. Kartu toje pačioje studijoje buvo pabandyta padaryti tokie alternatyvūs variantai. Tai vienas buvo toks, kad pasižiūrėti, koks būtų elektromobilio, pavyzdžiui, šią pėdsakas, jeigu būtų visa energija gaminama tik atsinaujinančiu būdu. Ir tada matome, kad tas poveikis būtų tikrai žymiai mažesnis ir ta priemonė tikrai būtų labai ekologiška palyginti su visom kitom. Tačiau jeigu paimtume priešingą variantą ir, pavyzdžiui, gamintume iš labai taršaus kuro elektrą, tai gauti rezultatai rodo, kad tas elektromobilis gali būti netgi taršesnis negu to vidaus degimo variklių varomi automobiliai. Ir šiuo atveju, žiūrint į bendrą politikos formuotojo poziciją, kuris nori elektrifikuoti šalies parką, pavyzdžiui, labai svarbu žiūrėti ir tai, iš kur ta elektra bus gaunama. Ir kaip gal pasikartosite, kad šiuo metu Lietuva importuoja 2/3 visos elektros ir iš esmės labai sunku nustatyti, iš ko jinai buvo pagaminama. Nes žiūrint į mūsų kaimynės, tai nei vienoje iš jų atsinaujinti energetika dar nesudaro reikšmingai labai didelės dalies. Aptarus kelis aspektus, norėčiau pereiti prie tų pačių paskatų ir priemonių, kuriom galėtume skatinti tą žaliąją transformaciją. Tai visas tas priemonės iš esmės galima suskirstyti tokias 3 grupės dalis.
Čia, žinoma, neįvertinus tų tiesioginių valstybės investicijų, kurios tiesiogiai gali būti nukreiptos į bet kurią sritį, kurią jį nori. Tai pirmoji būtų ta, kad tai yra teigiamos paskatos keisti elgseną. Tai į šią grupę patenka visokios priemonės, tokios kaip ir reklamos kampanijos už žaliąją transformaciją. Taip pat galime įtraukti ir, pavyzdžiui, A-juostos įvedimą, kur galima važiuoti su švaresniais automobiliais arba keturiese sėdint vienoje transporto priemonėje. Taip pat jie patektų ir tos pačios elektromobilių subsidijos ar elektrijos jėgainių subsidijavimas irgi rengimas privačiuose namuose. O kita grupė priemonių yra draudimai ir apribojimai. Tai čia iš esmės būtų priešingai pirmai priemoniai, tai yra, kad jeigu pirmoje mes skatinam per kažkokį teigiamą elgseną, tai čia būtų priešingai. Mes bandytume paskatinti tą perėjimą kažkokiais neigiamais veiksniais. Tai čia kaip pavyzdžius galima paminėti, pavyzdžiui, kai kuriuose ES valstybėse įvedamus draudimus neįsileisti dyzelinių automobilių į miesto centrus. Matėme ministro skaidrėse, kad ir Lietuvoje planuojama kažkokią panašią programą įvesti ateityje. Taip pat, jeigu žiūrėsim šiek tiek platesnių mastų ir istoriškai, tai tarp tokių draudimų, kurie irgi pagelbėjo labai daug įspręsti sveikatos problemų, tai yra atsisakymas naudoti degalus su švino priemaišomis arba to pačio freono naudojimo bandymas minimizuoti ir iš vis atsisakyti mūsų veikloje. Ir paskutinė grupė, kurią irgi labai plačiai diskutavo pirmosios konferencijos dalies dalyviai, yra mokesčiai. Ir kaip jie minėjo, tarp ekonomistų jie įvertinami kaip ta pati efektyviausia priemonė, kuri leistų mums sumažinti šias emisijas. Ir jeigu žiūrėtume į Lietuvos situaciją, tai kol kas būtent tie Lietuvos vienintelė mokesčių priemonė yra būtent apyvartinės taršos leidimai. Tačiau, kaip ir buvo minėta, jie neapima visos ekonomikos, jie apima tik tuos svarbiausius, didžiausius šalies teršėjus. Lietuvoje jų yra 100 įrenginių, o bendrai ES yra 11 000. Ir ES apyvartinių taršos leidimų sistema apima maždaug pusę visų emisijų, o Lietuvoje ta dalis sudaro tik trečdalį. Ir kai matome iš violetinės linijos, ta dalis nuolat mažėja ir tas mažėjimas atsiranda daugiau ne iš to, kad mažiau teršia tie įrenginiai, kurie moka tos entails, bet todėl, kad vis sparčiau auga kita jokiais mokesčiais neapmokestinta taršos dalis. Ir būtent šioje vietoje, norint susimažinti savo taršą, mums irgi reikėtų svarstyti alternatyvas. Ar mes norime plėsti dabartinę sistemą, ar mes norime įsivesti kažką naujo, lengviau administruojamą arba geriau veikiančio. Ir šiuo atveju, jeigu galvojam apie kažkokius kitos mokesčius, tai kartu galima žiūrėti ir į skirtingas alternatyvas, kurios egzistuoja bent jau ekonomistų rate ir kurios yra svarstomos teoriškai, kurios galėtų veikti ir duoti geresnius ar blogesnius rezultatus. Tai jas galima suskirstyti į kelias grupės, tai apie apyvartinės taršos leidimus matyti jau daugelis žino. Kita panaši grupė, kuri veiktų gana panašiais principais, kad tik mokėtume fiksuotą kainą, būtų tiesiog CO2 mokestis gamintojams, kuris būtų mokamas pagal tai, kiek jie gamybos proceso metu išskiria CO2 kiekio. Ir kaip jau buvo minėta anksčiau, šių mokesčių pagrindinė problema yra ta, kad jeigu tas mokestis pasidarys pakankamai didelis, jis gali pakenkti šalies konkurencingumui. Ir būtent tų atskirų sričių, kurios labiausiai teršia konkurencingumui, palyginti su kaimyniniam šalim, kuriams netaiko visų šitų apribojimų. Dėl to, kaip ir buvo minėta irgi, Europoje pradėta svarstyti pasienio anglies dioksido korekcinis mechanizmas. Iš esmės, jo pagrindas yra tas, kad tiesiog norime apmokestinti importą iš tų šalių, kurios netaiko jokių aplinkosauginių reikalavimų ar netaiko jokių CO2 mokesčių. Tačiau, žiūrint bendrai į esamą situaciją, kyla labai daug klausimų, ar tokie mokesčiai atitiks tarptautinės prekybos organizacijos dabar naudojamas taisyklės. Čia buvo, kaip ir galima sakyti, pagrindinė raudona vėliava iškelta, kai atsirado šis pasiūlymas. Ir jeigu tai atitiks tas taisyklės, tada Europa tikrai turės gerą mechanizmą, kaip galėtų apmokestinti visą taršą, tačiau jeigu ne, tada vėl kils klausimas, o ką daryti su tom šalim, kurios nenori mokėti už taršą, o mes stengsimės ją apmokestinti. Kaip vienas iš sprendimų galėtų būti šiek tiek kitoks mokestis, tai yra pridėtinės anglies mokestis, kuris veiktų panašiai kaip pridėtinės vertės mokestis ir labiau atitiktų tą anglies pėdsako principą, kad kiekviena grandis moka tiek, kiek jinai tik teršia. Ir žinoma, būtų apmokestinamas irgi tik galutinio vartojimo prekės. Tai ką nusiperka namų ūkiai,
šalyje ir iš dalies valdžios sektorius. Paskutinė grupė mokesčių irgi, kuri buvo pakankamai išdiskutuota kitų pranešėjų, tai yra mokesčių ir priemokų sistema, tai vadinama fee-based. Tai principas jos būtų tas, kad tiesiog kiekvienam sektoriui yra nustatytas kažkoks taršos vidurkis ir įmonės, kurios teršia daugiau negu tas vidurkis, turėtų mokėti įmokas į tą fondą, tuo tarpu įmonės, kurios mažiau teršia, tai gautų kaip ir priemoką premiją už tai, kad jos teršia mažiau. Tai paskatinant judėti tą grandinę žemyn. Prezentaciją norėčiau užbaigti skaidrę, kurią tikiuosi paskatinti diskusijas tarp visuomenės narių, politikos formuotojų ir akademijos. Tai yra klausimų, ar reikia Lietuvoje CO2 mokesčio ir koks jis turėtų būti. Tai kaip ir pirmą tokį žingsnį norėčiau pateikti mano ir kelių mano kolegų atliktus išankstinius vertinimus, kuriuose mes pabandėme pamodeliuoti, koks būtų poveikis ekonomikai įvedus vienokios ar kitokios formos mokestį iš tų anksčiau aptartų. Tai mes pasirinkome 3. Tai yra pasienio anglies dioksido korekcinį mechanizmą, kuriuo būtų iš esmės apmokestinamas importas. Tada antras variantas buvo pridėtinės anglies mokestis, kuriuo būtume apmokestinę visas galutinio vartojimo prekes. Ir trečiasis variantas būtų CO2 mokestis gamintojams, tai yra apmokestinant visą šalies gamybą. Ir gauti rezultatai parodė, kad priklausomai nuo modelio tipo, po jo įvedimo ekonomikos augimas būtų nuo 0,6% iki 1,5% lėtesnis negu be mokesčio. Pats mažiausias poveikis būtų tada, jeigu įsivestume pasienio anglies dioksido korekcinį mechanizmą, o didžiausias, jeigu būtų įvestas CO2 mokestis visiems gamintojams. Kartu, įvedus mokestį, valstybė žinoma gautų papildomų pajamų. Tai ta suma svyruotų nuo maždaug 700 milijonų eurų kasmet iki 2 milijardų kasmet. Tačiau, modeliuodami, mes neįtraukiam šitų pinigų atgal į tą poveikį, kuris dar paskatintų ekonomiką ir tuos neigiamus poveikius sumažintų. O to nepadarėm todėl, kad čia bus kaip ir esminis valdžios sprendimas, kur jinai norės tuos pinigus padėti. Ar jinai norės juos skirti skolai mažinti, ar kažkokiem investiciniam projektam, kurie padės ekonomiką toliau žalinti ir vesti tos žaliosios transformacijos keliu, ar jinai norės sukurti kompensacinius mechanizmus tom visuomenėms grupėm, kurios labiausiai nukentės jau nuo dabar vykstančios žaliosios transformacijos. Ačiū išdėmesį. Ačiū Dariui už pristatymą, išties reikšmingi skaičiai ir tikiu, kad tie skaičiai paskatins diskusiją tiek mūsų renginėje, tiek visuomenėje, tiek tarp sprendimų priėmėjų. Na ir mūsų kita pašnekovė labai ilgai turim svarbų verslo požiūrį iš tiesų, kaip į klimato kaitos problemas, o gal galimybės žvelgia verslas. Ir su mumis šiandien kompanijos Smurfit Kappa Europos tvarumo vadovė Jurgita Giežadienė. Paklausykime. Sveiki, man labai malonu čia būti. Pirma gyva konferencija nuo pandemijos pradžios, tai labai tikrai smagu, kad ir gyvai, ir kartu matyti, kad konferencijos turbūt irgi transformuojasi ir pusiau virtualios, pusiau gyvos toliau sėkmingai vyksta. Apžvelgiant galbūt šiandienos konferenciją, sakyčiau, pirmoji dalyje tokia buvo daugiau gal pesimistinė, realistinis požiūris į klimato kaitą ir žaliąjį kursą. Ir man labai smagu girdėti, kad antroje dalyje, ypač Lietuvos atstovų, kalba daugiau yra pozityvi. Tai aš taip pat esu absoliučiai pozityvus žmogus. Šiandien neatstovauju Lietuvos, kalbėsiu tarptautinės kompanijos vardu Smurfit Kappos, esu tvarumo vadovė daugiau nei 10 metų jau Smurfit Kappos Europos padalinyje. Tai pradžioje šiek tiek
pristatysiu Smurfit Kapą, nes nemanau, kad tai yra labai plačiai žinomas vardas ir žinot, ką kompanija veikia, bet kad įsivažiuoti į istoriją, kurią pasakosiu šiek tiek trumpai apie kompaniją. Smurfit Kapą FTSE 100 kompanija. Esam 46 000 darbuotojų globaliai. Pagrinde Europoje esame ir Lotynų Amerikoje, šiek tiek Šiaurės Amerikoje turim fabrikų. 350 plus gamyklų, nes pastoviai kompanija auga, plečiasi, tai sakom 350 plus. Nesenai vėl turėjom popieriaus fabriką Italijoje, nusipirkome. Esame integruota popierinės pakuotės gamintoja. Integruota reiškia, gaminame patys ir popierį pirminį iš medžio, taip pat popierį perdirbame. Esame vienas didžiausių perdirbėjų popierinės pakuotės pasaulyje ir esame numeris 1 popierinės pakuotės gamintojų Europoje ir numeris 2 pasaulyje. Ką gaminame? Mūsų produktai, mūsų procesai, reiškia, gaminame taip vadinamą kraftlinerį arba pirminį popierių tiesiai iš medžio. Tada gaminame testlinerį ar flutingą, taip vadinamą, tai yra perdirbtą popierių. Ir tai labai gražiai susisės irgi su Rasos pristatyta žiediškąją ekonomiką, nes mes superkame savo išleistus produktus atgal ir juos perdirbame. Toliau gaminame įvairias pakuotės. Jeigu kada nors pirkote, nežinau, 6 butelius vyno, jie atkeliavo turbūt dėžėje. Jeigu pirkote 6 buteliukus alaus ar didesnę kažkokią pakuotę, kurią ėmėte namo su pirminė pakuotė, ar tai ten būtų keletas jogurtų ar sūrio, tai greičiausia ta antrinė pakuotė didelė galimybė buvo iš Smurfit Kapos. Ir aišku, įvairiausių dar specialių produktų, turim kaip displėjus, bag-in boxas, mašinų sistemas, e-komercija labai auganti sritis šiuo metu yra. Ir norėtumėm filmuką paleisti trumpą. Taip, žiediškumas, mes sakom, net yra mūsų produkto ir kompanijos DNR. Kodėl? Todėl, kad mes būtent praėję visą kelią nuo pirminio popierio pagaminimo, superkame atgal pakuotės panaudotas iš rinkos ir jas perdirbame. Europoje turime 3 fabrikus, kurie gamina pirminę pakuotę iš medžio ir apie 20 fabrikų, kurie gamina perdirbtą popierių. Tai yra supirkę iš rinkos. Dažniausiai turime iš karto sutartį su didmenininkais ir kai produktai būna nupirkti vartotojų ar išdėlioti ant lentynų, didmenininkai supresuotą pakuotę mums parduoda atgal į mūsų perdirbimo fabrikus. Ir taip sukasi šitas ciklas. Popierius gali būti perdirbtas 7-8 kartus. Mes taip vadinamą gaminame container board, tai yra labai standų popierių, nes gaminame dėžes, joms reikia stiprumo, kad pervežtų produktus per tiekimo grandinę. O kada kiekvieną kartą per perdirbimą popieriaus skaidula trumpėja, yra pažeidžiama, jinai organinė, jinai yra jautri, tai kai jinai jau tampa per trumpa ir jau nebnusibaigia, kaip mes sakom, mūsų popieriaus produkte, tada jinai yra atrūšiuojama ir mes parduodame kitom pramonės šakom, kuriom reikia trumpų ir švelnių popieriaus skaidulų. Tai yra higieniniai popieriai, tualetiniai, popieriniai rankšluosčiai, higieniniai paketai ir taip toliau. Ir tada jau, aišku, nieks nebeperdirba tualetinio popieriaus, jis natūraliai suyra gamtoje.
Smurfit Kappa turi tvarumo agendą, jeigu dabar nepameluot, turbūt nuo 2007 ar 2006 metų. Aš pati prisijungiau prie centrinės komandos dirbančios ties tvarumu 2009 metais ir mes jau nuo 2007 metų kasmet išleidžiame Sustainable Development Report. Publikuojame, ką mes darome ir kur mes esame ties tvarumu. Galbūt klišė yra sakyti, kad tvarumas yra kelionė, tačiau iš tikrųjų galiu patvirtinti, jis yra kelionė. Kai prisijungiau prie komandos, mes turėjom labai daug tokių nekonkrečių tikslų, o buvo eilutė po eilutės per kiekvieną gamybos fabriką, popieriaus sekėme kažkokius rodiklius. Tačiau tai nebuvo tokia agenda, kuri galėjo įkvėpti ir visus nukreipti vieną linkme. Tada mes sugalvojom, kad reikia tokių stambesnių tikslų, kurie įkvėptų tiek mūsų viduje, tiek į išorę, būtų labai aišku, kur mes einam kaip kompanija ties tvarumu. Tada sukūrėm 7 tokius, vadinom, building blocks, tačiau dėja jie nebuvo, mes nesam tokia į vartotoją orientuota kompanija, mes business to business kompanija, tai dėja marketingas nėra mūsų stiprioji pusė. Tai buvo tokie gana sudėtingai apibriežti tikslai ir paskiau vėl po keleto metų mes išsigryninom 5 strateginius tikslus, kuriuos jau pavadinom labai aiškiai ir jie yra po šiai dienai, tiesiog jie savo išraiška skaitinė keičiasi, nes mes pasiekėm tikslą, jį padidinam, bet jie vis dar tie patys 5 tikslai. Tai yra klimato kaita, miškas, vanduo, atliekos ir žmonės. Ir šitais 5 tikslais mes turim po vieną ar daugiau matuojamų rodiklių. Tai tarkim, ties klimato kaita mes jau turėjom tikslą senai nuo 2008 metų, gal pirmą kartą turėjom -20% iki 20 metų, jį pasiekėm, tada padinam iki 25%. Dabar esame atitinkantis Europos žaliąjį kursą, tai yra -55% 2030 ir net zero 2050 metais. Šiuo metu esame -37,3% pernai metų pabaigoje. Mūsų visa agenda tvarumo yra globali, nesvarbu, kad mes esame, čia aš kalbu už Europą, bet mes esam kaip kompanija ir Latino Amerikoje, turim fabrikų Kolumbijoje, Brazilijoje, Meksikoje, visa mūsų agenda yra visada globali. Ties miškais, apie miškų šiandien jau ne vienas kalbėtojas kalbėjo, miškų mes jau nuo 2000, man atrodo, 10 metų Europoje, o Kolumbijoje, kur esam miškų savininkai, dar anksčiau, pasiėmėm globalias sertifikavimo tvarios miškininkystės schemas kaip instrumentą valdyti miškininkystę ir užtikrinti, kad mūsų tiekimo grandinėje pagrindinės žaliavos nėra miško naikinimo pasiekmių. Tai mes Europoje naudojam FSC, globaliai taip pat PEFC ir SFI, visas schemas tarptautinės, kurios yra labai griežtai audituojančios ir mes perkame žaliavą visą tik iš audituotų tiekėjų. Ties žmonėmis mūsų labai plati agenda, aš čia tik tai porą paminėjau, pasiekimų ir tikslų, tai yra vienas iš jų yra matuojame tai RIR vadinama Total Recordable Injury Rates, -5% kiekvienais metais. Kita didelė dalis yra turime fondą, kuris remia įvairias vietinės iniciatyvas susijusias su klimato kaita, su edukacija, su pagelbėjimu vietiniam bendrovėm. Ties vandeniu turime apsibrėžę COD, Chemical Oxygen Demand, taip vadinama, tai vandens kokybės, kadangi gana popieriaus fabrikai yra žinomi, kad naudoja daug vandens, tai mums labai svarbu tą vandenį išvalyti geriau net negu reikalauja leidimai turimi ir gražinti atgal, kaip įmanoma, švaresnį aplinką. Ties atliekomis turime targetą, reiškia, sumažinti atliekų siunčiamų į sąvartyną. Galit paklausti, iš kur tos atliekos pas mus atsiranda. Daugiausia atliekų dalis ateina kartu su produkcija, kurią superkam atgal perdirbimui. Jeigu įsivaizduojat, jeigu, tarkim, turėjom dėžę, ant kurios užklijuota plastikinė juosta, kaip ją uždaryti, tai ta dėžė greičiausiai su visa plastikinė juosta atkeliaus atgal mūsų perdirbimo fabriką, bet mes iš tos plastikinės juostos negalim pagaminti naujo popieriaus. Todėl pirmas ciklas perdirbimo yra atrinkimas tų visų
atliekų, iš kurių mes negalime padaryti popieriaus. Tai vat labai, kaip kolegė Rasa šnekėjo, labai svarbu turėti švarias atliekas. Švarios atliekos garantuoja efektyvų perdirbimą. Ir kuo anksčiau atliekų sukūrimo grandinėje atliekos yra išrūšiuojamos, tuo tai yra pigesnis procesas. Toliau, aš visą laiką dar mėgstu pridėti prie tvarumo 5 strateginių tikslų mūsų dar vieną skaidrumą. Labai svarbu, ir mes šiandien irgi ne iš vieno kalbėtojo girdėjom, labai svarbu turėti teisingą informaciją ir garantuoti už tą informaciją, kurią mes turime. Ne? Tai mums taip pat kaip verslui labai svarbu geriau mažiau informacijos pateikti, bet būti labai tiksliem, ką mes matuojame, kaip matuojame ir ką mes raportuojam. Tai mūsų visi raportai yra audituoti, kiekvienas skaičius, tai jeigu, pavyzdžiui, mūsų klientai nori daryti life cycle analizės, gali drąsiai naudoti mūsų informaciją iš raportų. Ir 2020 metais pristatėme naują tvarumo agendą su naujais tikslais, pavadinam ją Better Planet 2050, kuriuose įsidėjom dar porą tikslų ir vienas, kuriuo aš gal nesu tiek patenkinta matydama skaičių 25%, bet labai esu patenkinta, kad tokia kompanija kaip mūsų ir tokia industrija, kuri yra gana nemoteriška, bent jau pradėjo kalbėti apie tai, kad turim turėti kuo daugiau moterų mūsų kompanijoje. Ir ties vandeniu irgi pradėjom dar monitorinti vandens paėmimą į procesą, jį mažinti. Taip, iš principo, kodėl aš kalbu apie tvarumą ir kaip tai susiję tiesiogiai su mūsų verslu. Kaip irgi kolegė prieš tai minėjo, atliekos. Be to, kad yra klimato kaita, tiesiogis susisiejimas su mūsų verslu yra pakuotės atliekos. Jeigu mes tiesiai šviesiai palyginsime tokio pat tipo plastikinę pakuotę su tokio pat tipo ir funkcijos popierinę pakuotę, šiai dienai galim drąsiai sakyti, pasaulinė statistika rodo, tik 9% visada nuo 1950 metų, kada prasidėjo masinė gamyba plastiko, tik 9% nuo tada pagaminto plastiko yra perdirbta. Apie 12% yra sudeginta, visas kitas plastikas yra kažkokioje formoje ant mūsų planetos paviršiaus. Gali būti tiesiogiai toje formoje, kurioje buvo sukurtas, gali būti mikroplastiko, nanoplastiko, dalinai sudegradavusio ir taip toliau, tačiau problema tai, kad jisai yra išliekantis ant mūsų planetos paviršiuje. Mes jo neperdirbame, mes jo nesurenkame, mes jo neperdirbame. Jeigu pasižiūrėti į ES tą patį Eurostat, labiausiai surenkama ir perdirbama pakuotė yra popierinė, paskiau metalinė, stiklinė. Plastiko mes surenkame ES vidurkis 75%, o perdirbame tik 45%. Ir vis tiek Europa, galima sakyti, yra vienas iš geriausiai turbūt besitvarkančių su atliekom šalių ir kontinentų. Tai įsivaizduokite, kaip yra kitose šalise. Sąmoningumas apie tvarę pakuotę didėja. Yra aibė įvairiausių studijų, atlikta apklausų. 24% vartotojų nurodo, kad kaip pagrindinį savo susirūpinimą, kalbant apie pakuotę, klimato kaitą. 17% nurodo atliekas. Ir beveik 50% vartotojų sako, kad gamintojai turi imtis iniciatyvos ir tai pakeisti. Papildomai prie to, kad yra Europos žaliasis kursas, ar ne, ir 2050 mes atrodo būsime visi CO2 neutralūs, tačiau verslas kartais mano kitaip. Atsiranda įvairios privačios iniciatyvos, čia yra iniciatyva inicijuota Amazon, The Climate Pledge Paris 10 years early. Reiškia, visos šitos kompanijos, čia aš tik keletą rodau logotipų, sako, kad Europa, Paryžius, eikime visi 2050 būkime CO2 neutralūs, tačiau mes verslas norime būti anksčiau
2040 CO2 neutralūs. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jie į tai žiūri kaip į konkurencinį pranašumą, plus dažniausiai šių kompanijų, jeigu žiūrėtumėm į taip vadinamą, atsiprašau, nežinau lietuviško žodžio, yra scope 1, 2 ir 3, tai dažniausiai gamintojų FMCG, taip vadinamų fast moving consumer goods gamintojų scope 3 yra pats didžiausias. Tarkim, manau, Nestlé oficialiai skelbia, kad 95% jų emisijų sudaro scope 3. Scope 3 yra tiekimo grandinė. Tai reiškia, didžiausias krūvis tenka tiekimo grandiniai, tiekėjim ir mum, tarkim, kaip pakuotės tiekėjim, kad mes iki 2040 metų turime patiekti CO2 neutralią pakuotę. Taip pat yra įvairių organizacijų, tokių kaip NGOs, non-governmental organizations ar ne Greenpeace'ų ir panašių organizacijų įvairios ir iniciatyvos, kurios, kaip sakoma, shame and blame per įvairias akcijas, kaip tarkim World Cleanup Day, surenka informaciją, kokių pakuočių buvo rasta daugiausia, ją publikuoja ir tuo būdu taip pat skatina vartotojus rinktis teisingai, žiūrėti, iš kokio prekės ženklo tu perki produktą, ar tas prekės ženklas atsakingas, ar jis ką nors daro su tuo, kad su savo atliekomis sukuriamomis, kuriuose vartotojai perka produktus. Iš principo, paplitusi nuomonė, dalinai teisinga, dalinai ne apie popierinę pakuotę, vartotojams popierinė pakuotė patinka. Kaip ir bendra nuomonė yra, kad popierinė pakuotė yra gerai, jinai yra natūrali, jinai yra perdirbama ir pagal Eurostatą yra ES vidurkis 93% surinkimas, 85% perdirbimas. Čia vidurkis yra šalių, kur virš 99% net procentų yra perdirbama popierinės pakuotės. Tačiau nepatinka mūsų procesas. Labai dažnai įsivaizduoja popieriaus gamyklą ant upės kranto su besiverčiančiais dūmais iš kamino ir naudojančiais vandenį. Tai mūsų vienas iš tikslų yra edukuoti ir aš manau šiandien šiek tiek pasigėdau to, bent jau visose komentaruose mes labai šnekam, kad mums reikia mažinti emisijas visą kitą, 2050 metais turim būti CO2 neutralūs. Vienas kalbėtojas paminėjo Greta Thunberg, bet ar mes mokom jaunąją kartą mokykloje nuo pat 1 klasės, ką reiškia tvarus gyvenimas, ką reiškia tvarus vartojimas, ką reiškia rūšiavimas atliekų, sąmoningas kažkokių produktų atsisakymas ir vaikai yra beprotiškai imlus. Aš žinau iš savo draugų rato, aš labai dažnai kalbu apie tvarumą tiek pat savo ir šeimoje, ir draugų rate ir paskui nuostabu, kai po 2 savaičių tas pats vaikas kartoja apie plastikinį šiaudelį kažkur restorane padavėjai, kuris atnešė jam sultis, su neprašytai įdėtų plastikinių šiaudelių. Girdėjau, kai buvo pasiūstas atgal atnešti naują taurę, nes plastikinio šiaudelio jis neprašęs, jis vėžliuko nenorės žudyti. Tai ką mes darome Smurfit kapoje? Kadangi turiu papasakoti šiek tiek apie iššūkius, šiek tiek apie galimybės, vienas iš didesnių iššūkių mums yra energetika. Mes esam dideli energijos vartotojai ir aš kalbu čia grupės mastu, apie Lietuvą nepasakysiu. Lietuvoje turime vieną tik tai fabriką ir net ne popieriaus, o tik pakuotės. Didžiausia mūsų emisija yra gaminant popierių ir čia mūsų yra didžiausias ir galvos skausmas. Kartais tai yra ir kaip tik gražus pavyzdys, nes pavyzdžiui, popieris pirminis, tas vadinamas kraftlineris, kuris gaminamas iš medžio, jisai yra beveik CO2 neutralus, nes popieriaus gaminimo procese atliekinė medžiaga yra energija. Mes iš medžio išgaunam skaidulas, kurias nukreipiame į popieriaus gamybos procesą. Likęs, medyje yra apie 50% skaidulų, likęs 50% yra ligninai, klijai suklijavę tas skaidulas. Mūsų darbas visas proceso metu yra atskirti tuos ligninus ir ligninai keliauja į biorecovery boiler, yra chemikalai atstatomi atgal į procesą, o jie yra deginami, sukuriant energiją. Tai esam self-generating energiją būtent tuo pirminio popieriaus fabrikuose. Čia yra keletas mūsų pastarųjų metų paviešintų iniciatyvų. Stengiamės visur, kur įmanoma, pereiti prie efektyvesnės energijos. Čia, man atrodo, sekančiai skaidriai ir turiu. Kad nereiktų iškart kalbėti ir iškart įsivaizduoti, kad
mes turime visi masiškai pereiti prie žalios energetikos, nereikia to daryti iš pat pradžių. Pirmiausia, mes ir kompanijoje turim tokį 3 žingsnių procesą. Pirma yra efektyvus energijos generavimas. Tai yra įvairūs būdai, kaip efektyviau generuoti patiem energiją. Mes labai dažnai perkam kurą ir boilerių pagalba generuojam elektrą ir garą, nes mums tai reikalinga mūsų procesuose. Tai tiesiog reikia tuos procesus pirmiausia suefektyvinti, kad galima būtų generuoti energiją kuo efektyviau. Antras yra efektyvus energijos vartojimas. Ir šitie procesai turi nesustoti, jie pastoviai mes turim peržiūrėti, kaip energiją generuoti efektyviau ir kaip ją naudoti efektyviau. O tik jau trečias žingsnis yra pereiti prie atsinaujinančios energijos. Ir pereiti prie atsinaujinančios energijos iš dalies yra lengva, galima pirkti tiesiog žalią elektrą iš tinklų. Iš kitos pusės, jeigu tu esi kuro vartotojas, nėra tiek daug žalių alternatyvų šiandien. Čia yra vienas iš didžiausių mūsų iššūkių. Iš kitos pusės, žalias kursas atveria daugybę galimybių, ypač mums popierinės pakuotojas gamintojams. Jie taip pat kartais ateina su iššūkiais. Populiaru šiandien galvoti, kad šiandien aš galbūt kažką pakuoju į plastiką, galiu lengvai pereiti į popierių. Bet nepamirškime, kad popierius nėra atsparus natūraliai nei vandeniui, nei riebalams. Todėl jeigu noriu pereiti su to pačiu produktu iš plastikinės į popierinę pakuotę, mums reikia kažkaip sukurti tą barjerą ar vandeniui, ar riebalams. Tada pradedame mes galvoti ir turime visą programą barjerų kūrimo, bet norime labai nesukurti didelių monstrų, kurie būtų neperdirbami. Tai vėlgi, kurdami barjerus ant popieriaus, turim galvoje, kad jie turi būti vis tiek galutinę pakuotę padaryti atsinaujinančią, perdirbamą, realiai perdirbtą ir bio išsiskaidančią gyvenimo pabaigoje. Čia yra keletas pavyzdžių, kuriuos pristatėme per pastaruosius metus rinkoje. Vienas iš jų, kuris visiškai nepanašus į tą, ką mes paprastai kūrėme, esam pakuotės gamintojai, o pristatėme agropopierių. Tai yra mūsų Ispanijos kolegų sukurtas produktas, kuris yra alternatyva plastikiniai plėveliai, tokia juoda, jeigu žinot, kurią naudoja reiškiasių augintojai, kad uždengti ant lysvių, ir ta plėvelė sukuria keletą papildomų veiksnių, be to, kad jinai sulaiko drėgmę, jinai taip pat neleidžia piktžolėm augti. Tai mes sukūrėme tokią pat plėvelę, galima sakyti, tik iš popieriaus. Jinai yra 100% iš šviežios medienos ir jinai proceso gale, jinai tikrai atlaiko visą sezoną. Aš jau 2 metai naudoju pati ją savo šiltnamyje, laistau nuo pat sezono pradžios iki pabaigos, jinai nesuyra, o sezono pabaigoje, kada nuėmi derlių, ją tiesiog reikia sukasti kartu su žeme, jinai yra kaip natūrali trąša, nes tai yra 100% medis. Ir įvairūs pakaitalai, vienas iš žymesnių top clip, taip vadinamas. Jeigu žinot, jeigu perki 6 skardinės alaus ar ten kokio gaiviojo gėrimo, jos dažnai būna tokioj plastikinėje aptrauktoj plėvelėje, ar ne, multipako taip vadinamų, kurį visą galit neštis namo. Tai mes sukūrėm ir dabar jau paleista Grolsch, alaus gamintojas, Olandijoje, man atrodo, ir UK jau pristatė. Top clip, tai reiškia tas pačias 6 skardinės galima surišti kartu su nedideliu popieriaus gabalėliu, ant kurio taip pat dar yra atspausdinta reklaminė kažkokia medžiaga ir jisai yra visiškai pilnai perdirbamas kartu su bet kokia popierinė pakuotė. Ir vienas pavyzdys iš Lietuvos, kiek žinau, ar dar kitą savaitę, šita pakuotė jau yra egzistuojanti, mes čia buvom tik vienas iš partnerių šitame projekte, yra greito sveiko maisto Fresh Post tinklui sukurta. Mūsų čia yra tik tai labai speciali medžiaga, kur yra irgi atspari būtent riebalam, bet pilnai perdirbama. Ir man atrodo, Rasa irgi taip pat prisidėjo prie šito projekto, kada buvo aiškinamasi, kur pakuotės keliauja. Kas man labai specialu apie tai, kad didelė dalis šito projekto yra edukuoti vartotoją, kad jisai suprastų, kad jis gali pasidomėti. Aišku, tai turbūt nebus įdomu 100% vartotojui, bet jeigu mes norime tos platesnės
visuomenės suvokimo, kodėl mes tą darome, kodėl mes einame žalios ekonomikos keliu, kodėl žiediškumas turi būti svarbu. Tai va tiem žmonėms bus labai lengvai prieinama informacija. Aš suprantu, čia bus po savaitės ar po 2 bus launchintas visas atsekamumo grandinė ir vartotojai galės suprasti, pasidomėti, iš kur atkeliauja medžiagos, kas su jom daroma ir ką daryti po to, kai suvalgiai tą savo nusipirktą sveiką maistą. Tai apibendrinant, žaliasis ekonomikos kursas reikalingas ir svarbus mano nuomonė. Ir mes taip žiūrime tokius kaip 3 stambias sudedamąsias žaliojo kurso. Tai kad 2050 metais Europa turi būti CO2 neutrali, net zero. Taip pat tai turi būti žiediška, tai yra mes turime augti, bet ne resursų išgavimo sąskaita. Resursai turi būti naudojami ir perpanaudojami ekonomikoje taip ilgai, kaip tik įmanoma. Ir trečia, kad tai turi būti integruota. Tai reiškia no place and no person left behind, ką sako Europos žaliasis kursas. Tai būtent ta socialinė dalis taip pat labai svarbi. Mes neturime skriausti mažiau pajamas gaunančių vartotojų arba vartotojų iš vargingesnių šalių ar vargingesnių šalių dalies. Beveik pusė vartotojų tikisi, kad gamintojai inicijuos pokyčius ir imsis tų pokyčių įgyvendinimo ir galbūt anksčiau, negu nurodo įstatymai ir Europos žaliasis kursas. Iššūkiai. Ankstesni ir ambicingesni tikslai, kaip jums ir rodžiau, kad kai kurie klientai mums tiesiog sako, viskas gerai, Europa 2050, bet mes norim anksčiau. Tai mums reikia sugalvoti vis dėlto, kaip mes tai darysime. Viskas gerai, mes turime atitikti įstatymus, bet mes turim klientui pateikti tada anksčiau CO2 neutralią pakuotę. Kaip tą padaryti, išvengiant įvairių dalykų, tokių kaip greenwashingai. Ir aš asmeniškai nelabai pozityviai žiūriu į carbon offsets visą sistemą. Tai kaip tą padaryti tvariai. Galimybių aš matau daugiau nei iššūkių. Tai inovacijos procesuose ir produktuose kaštų taupimas. Labai įprasta galvoti, kad tvarumas tai yra papildomi kaštai. Visų pirma, tvarumas tai yra procesų optimizavimas, kas šiaip iš principo reiškia, kad tu turėtum pagaminti tiek pat ar daugiau su mažiau. Realiai tvarumo pirma užduotis reiškia mažinti kaštus. Tvarumas įvaizdžio atsakingo ir skaidraus kūrime. Edukacija labai svarbus ingredientas. Mes turim visi daugiau komunikuoti, kodėl mes tą darom, ką darom ir kaip darom. Bendradarbiavimas. Vienas iš SDGs 17 ir yra apie bendradarbiavimą. Labai svarbus. Aš jums galėčiau pripasakoti daugybę pavyzdžių, kaip mes žiediškumo atžvilgių uždarome ciklus tarp skirtingų pramonių. Ir tai yra būtent dėl tvarumo atsiveria galimybės kalbėti, dalintis patirtimi. Smurfitkapoje taip pat mes turim tokią vidinę kaip dalinimosi programą, kas 2 metai turime tvarumo apdovanojimus, kada iš mūsų visų gamyklų globaliai galima įvairiose kategorijose nominuoti įgyvendintas idėjas ir tokiu būdu skleidžiame apie idėjas informaciją visose gamyklose. Tada gamykla A gali išmokti iš gamyklos B ir taip toliau. Nereikia išradinėti dviračio, reikia pasiimti tik tai galutinį jau įgyvendintą inovacijos projektą. Ir žinoma, įkvėpimas. Įkvėpimas bendram tikslui, švaresniai ir tvaresniai planetai. Tai būtų tiek iš manęs. Ačiū Jurgita už įdomų pristatymą. Iš ties džiugina, kad pažangus verslas tam kelyje į žaliąją ekonomiką jau visai nemenkai pažengęs. Ir žavi iš tiesų verslo ambicija ar energija, kuri irgi labai svarbi, kelti tą ambiciją, pasiekti tuos žaliuosius tikslus anksčiau ir greičiau. Ir galbūt tai taps tam tikrų pavyzdžių ir politikams jų sprendimo priėmime ir ambicijose. Na, o dabar
Primenu, kad jei turit klausimų mūsų pranešėjams, tai turit galimybę juos užduoti slide platformoje ties grotažyme LB 2021, o stebintiems mus internetu primenu, kad tą galite padaryti mūsų interneto svetainėje lb.lt ir iš karto po vaizdo ekrano esančiame laukelėje. O dabar visus pranešėjus kviečiame dalyvauti diskusijoje, kokių sprendimų reikia Lietuvai klimato kaitos politikoje. Ir diskusiją moderuos Lietuvos banko ekonomikos ir finansinio stabilumo tarnybos direktorius Aurelijus Dabušinskas. Ir dar toks trumpas pranešimas, aplinkos ministro darbotvarkė tikrai intensyvis turėjo trumpam išvykti ir dabar skuba pas mus, tai laukiame jo prisijungiant vėliau diskusijos metu. Kągi, kviečiu visus diskusijos dalyvius užimti savo vietas. Taip, tai sveiki visi. Prisijungę dabar. Sveikinu ir ištvermingiausius, kurie sulaukėt šitos konferencijos dalies. Manau, kad yra svarbiausia, ko gero, nes pirmoje dalyje iki pietų išklausėm pranešėjų, jų pokalbių buvo klausimų ir atsakymų sesija. Tai sužinojom tą tokį platesnį matymą apie įvairias politikas ir jų galimą vaidmenį kovos su klimato kaita kontekste. Antroje dalyje dabar irgi išklausėm pranešimų. Ir štai turim tą klausimų atsakymų sesiją, panelinę diskusiją, kuri ir sukuria tą galimybę užduoti klausimus. Čia labiausiai kreipiuosi į auditoriją, tiek internetu, tiek čia esančią, kad jeigu ne dabar, tai kada turėsit dar galimybę užduoti tą klausimą. Ministras šiek tiek vėluoja, tai prisijungs ir galėsim tada dar paklausinėti ir jį. Aš kaip moderatorius esu šiek tiek pasiplanavęs tam tikrus klausimus, bet jausdamas tai, kad čia svarbiausia konferencijos dalis, tą atsakomybės naštą, tai sakau, pasidalinsiu ir su pranešėjais, su ekspertais. Tai galbūt šis tas kartosis, bet čia yra irgi galimybė sudėlioti akcentus, dar kartą pakartoti, kas atrodo yra svarbiausia. Taip pat laiks nuo laiko pasižiūrėsiu į klausimus internetu ateinančius ir keletą kartų sustosiu ir kreipsiuosi jūs, ar turėtumėt klausimų pagal temas. Dabar, kadangi ministras šiek tiek vėluoja, tai dar kas malonu, lyginant antrąją dalį konferencijos su pirmąją, tai kad prie kavos buvo tokių įspūdžių, kad galbūt optimizmas didėja, lyginant su pranešėjais ryte. Tai čia irgi galbūt šiek tiek neįprasta, kad vietoj to, kad žmonės pavargtų, tai pradeda žiūrėti tam tikrus dalykus optimistiškiau. Kita vertus, panelyje dar turime tam tokią kaip ir atstovaujančių įvairovę. Tai aš taip laisvai esu padalinęs, kad tarkim, ministras Darius, kolega iš Lietuvos banko, yra taip kaip instituciniai atstovai ar ne, institucinis požiūris, beje, jisai turbūt dominavo akademinis plus institucinės pirmoje konferencijos dalyje. Ir taip pat turim ekspertus ir privataus sektoriaus atstovus, tiesiog iš verslo, kurie tiesiogiai susiję su praktika tų dalykų, kuriuos aptarinėjom. Tai manau, kad ta požiūrį įvairovė ir tas toks apsikeitimas nuomonėmis galbūt taip pat bus čia naudingas. Tai dabar norėčiau pradėti nuo klausimus, paprastai pateiksiu adresuodamas konkretiem pašnekovam, bet tai nereiškia, kad jūs negalite tiesiog signalizuoti, kad norėtumėte ten prisijungti ir pakomentuoti. Tai pradžioje turbūt Rasai ir po to Jurgitai klausimas būtų apie žiedinę ekonomiką kalbant, ar ne? Tai klausimas būtų toks, kad ar mes turime sistemą iš tikrųjų patikimą matuoti
tą žiediškumą. Ir kodėl tai svarbu? Vienas dalykas, kad norėtume pasilyginti, ar ne, tarkim, kad Lietuvos žiediškumo kažkoks matas su kitų šalių, bet taip pat tarp sektorių. Pavyzdžiui, ar mes turėtumėm sistemą, matą pasilyginti žiediškumo lygį tarp sektorių. Ir antras aspektas, kodėl tai, manau, yra svarbu, tai kad kalbame apie tam tikrą progresą. Mes norim patobulėti šitoje srityje, kažką daryti geriau. Bet tam reikia matuoti ir tada turėti strategiją, ar iš tikrųjų žinom, ką darom, kokios priemonės taikom, ar jos veikia. Tai būtų klausimas iš esmės toks apie sistemą, matavimo patikimą ir tokį, ar turim, kad galėtumėm rezultatus išsimatuoti ir kryptingai veikti. Taip, ačiū labai už klausimą. Iš tikrųjų, valstybės kaip tarpusavėje gali pasilyginti, nes Eurostatas yra patiekęs žiedinės ekonomikos rodiklių sąrašą, kurį tu gali naudoti. Ten yra atliekos, darbo vietos, inovacijos, galų gale perdirbamumo rodikliai, priklausomybė nuo gaunamų pajamų ir panašiai. Tai čia yra žiedinės ekonomikos rodikliai, kurie yra skirti valstybėms tarpusavėje pasilyginti. Turime ir perdirbtų medžiagų tą rodiklį, žiediškų medžiagų rodiklį, kurio Lietuva turi labai žemą vertę, bet iš esmės jis irgi yra valstybės lygiu. Jeigu mes kalbame apie rodiklius viduje ir tarp sektorių, tai kažkokių tokių numatytų tikslių rodiklių kol kas nėra. Bet aš manau, kad mes galime ir sektoriams pritaikyti tą žiedinių produktų rodiklį. Ir jisai neprastai suveiktų. Bet man labai iš tikrųjų patiko, kaip prieš porą metų tik tai pristatant žaliąjį kursą, Europos komisijos pirmininkė tiesiog pasakė, kad jeigu dalykas yra neišmatuojamas, o neįmanoma suvaldyti, tai būtų labai gerai žinoti, link ko eiti. Visų pirma, tai reiktų turėti tą pagrindą, baseline. Tu turi žinoti, kokia situacija yra dabar, jinai turi atitikti realybę, ne kad tu kažkokius skaičiukus ten susirašai ir įsivaizduoji, kad tai yra realybė, bet jie turi atitikti realybę, jie turi būti išmatuojami, atsekami ir tik tada tu gali pradėti naudoti tam tikras programas ir vertinimo sistemas. Iš tikrųjų, aš pasisakau už buvę ciklo vertinimą. Iš esmės, pats buvę ciklo vertinimas ne tik CO2 emisijas jums parodo, jūs galite jas išsiskaičiuoti, bet jūs galite pasimatuoti, pavyzdžiui, su bioįvairovės išsaugojimu susijusius klausimus. Tai yra aplinkos rūgštėjimą arba poveikį žmogui, kas yra irgi svarbu ir aš manau, kad turi būti įtraukta irgi į rodiklius, ne tik anglies dvideginio emisijos, ar ne, ir jų matavimas, jų mažėjimas, bet tuo pačiu ir poveikis žmogui, koks jisai yra ir poveikis visai ekosistemai ir visai bioįvairoviai. Tai mano nuomonė šiuo metu buvę ciklo vertinimas yra tas dalykas, kurį mes galime naudoti tarp sektorių ir apskritai netgi žalinant sektorius, nes tiesiog išsirinkęs teisingai funkcinį vienetą, tarkime, nežinau, 1 toną pakuočių, ar ne, kaip pas jūs, ir tada pasirinkti, nežinau, pradėsim viską transportuoti vien elektriniais sunkvežimiais arba pereisim prie geležinkelių. Ir realiai įvertinti šitos dalykus. Pasitikrinti, kuriame cikle tu gali daugiausia dalykų sutaupyti, pasidaryti alternatyvius scenarijus ir jais vadovaujantis siekti to klimato neutralumo ir link to eiti, nes taip tu gali suskaičiuoti dalykus. Bet tai yra labai konfidenciali ir jautri informacija iš esmės. Įmonė turi visiškai atsverti arba turėti specialistų, kurie moka dirbti su tam tikra programinė įranga ir suvokia tą kompleksiškumą problemos. Bet ar galite pasakyti, kad ta kryptimi ir judama? Kad, tarkim, jau mes tam tikrą sistemą rodiklių turim, bet ar yra jau tarkim, kad yra judesys, kad tai, ko dabar dar neturim, kad ateis. Ir tas palyginimas, tas sektorių, tas gebėjimas išmatuoti tą kryptį ir tada ir priemonių pasiekmes. Nes čia bus juokelis, bet tarkim, parodėte skaidrėje paveikslą, kad tarkim pagal tam tikrą rodiklį, tam berods ir buvo žiediškumas, kad Lietuva prasčiau atrodo negu Estija. Bet tada iš karto natūralu lyginam šalis ir tada klausimas, tai kame reikalas, kodėl taip yra, nes ekonomikos struktūra skiriasi, ar ne, sektorių vaidmuo, svoris ekonomikos skiriasi. Tai ar mes darom kažką ne taip,
ar tiesiog tai, ką turim, yra šiek tiek kitokio pobūdžio negu kad ten Estijoje. Tai vat, man atrodo, kad siekiant kažką čia pakeisti ir kryptingai pakeisti, tada reikia tiesiog matuoti ir turėti sistemą. Taip, ir aš dar šitoje tai pridėčiau, kad tas valstybių kovojimas tarpusavėje man visiškai atrodo, kad neneša jokios naudos. Geriausiai yra lygintis, turbūt sektoriais ir kiek jie sugeba pažengti. Dabar klausimas susijęs, beje panašus, Jurgita, jeigu apsiribotumėm tą veiklą, kuri yra, jūs iš esmės savo veikloje įgyvendinat žiedinę ekonomiką, ar ne, kaip rinkos dalyvis, ar ne? Kaip jūs čia matuojat savo sėkmę? Nes kaip ekonomistas apie verslą, tarkim, paprastai mes kalbam, esmė yra vis dėlto būti konkurencingu, rūpintis pelnu, atsižvelgiant į tam tikrus apribojimus. Tai tarkim, su neigiamu poveikiu aplinkai, ar ne, tai įsijungia papildomi apribojimai, jūs į juos atsižvelgiat, bet visa kita tarytum galbūt kaip ir buvo anksčiau. Ar yra kažko daugiau? Tai iš esmės du klausimai. Tai vienas, kaip jūs, kaip žiedinės ekonomijos įgyvendinimo verslas, tiesiog dalyvis, matuojate savo sėkmę. Ir kitas dalykas, ar iš tikrųjų neina vis dėlto kalba, kad čia turim papildomų apribojimų, jie yra labai svarbus, apie tai visa šita konferencija, bet galų gale vis tiek jūs atsižvelgėte tuos apribojimus ir tada pelnas ir konkurencingumas, tiesiog išlikimas rinkoje ir padarimas kažko geriau negu konkurentai. Tai pirmiausia, kaip mes matuojame, tai aš irgi toks labai praktiškas žmogus šitoje vietoje, kaip sakiau, mes esame B2B verslas, mums labai svarbu klientam pateikti informaciją. Kaip šnekėjo Rasa, jeigu tai yra svarbu, jeigu tu gali pamatuoti, tu gali ir pagerinti, tai kaip mes tada galime klientui suteikti informaciją apie jam kuriamos pakuotės įtaką aplinkai, ar ne? Ir taip, ta vadinama tokia LCA, Life Cycle Assessment analizė, yra labai sudėtinga. Kiekvienu kartu jos nepadarysi, jinai yra brangi, ilgalaikė. Mes tiesiog iš keletos analizių darytų su nepriklausomais ekspertais pasidarėm labai paprastą vidinį tokį įrankį, toolsą, kurį vadinam LCA Lite. Įvedus 3 dalykus tenais, jis yra surištas tiesiogiai su Eurostatu tuo pačiu, tenais pagal kiekvieną šalį, jeigu mes kuriame pakuotę Danijos rinkai, mes galime žiūrėti, iškart įvedę Danijoje yra toks popierinės pakuotės surinkimas, toks yra perdirbimo rodiklis, jeigu neperdirbama, tai jinai greičiausiai yra arba utilizuojama sudeginant, arba išvežama į sąvartyną, tai yra tam tikros emisijos ir kartu su pakuotės pagaminimo emisijom pridėjus tas vadinamas end of life emisijas, mes pateikiam kiekvienai pakuotė ir klientas gali rinktis netgi tarp kelių variantų, palyginus net ir su kitom medžiagom. Labai praktiškas, greitas, naudojamas visoji Smurfit kapoj toolsas, kuris suteikia kažkokią pradinę informaciją. Tai niekada nebus labai išsami informacija, bet tai duoda tokį, kaip sakant, guidance, ar aš teisingai einu, ar galiu pagerinti savo šitas, su savo kuriamo pakuotę, kažkokias tai savo įtakas aplinkai, ar ne? Tai man šitas toolsas labai patinka, labai daug jisai yra naudojamas mūsų kompanijoje ir toks kaip įvertinimas, ne tik tai šalia to, kad duodi pakuotės kainą, stiprumo koeficientus, dar ir gali duoti aplinkosauginius. O kalbant apie tai, kaip reiškiasi, tvarumą, čia kaip sakot, galbūt viskas susiveda į konkurenciją ir pelną. Taip, nes tai yra, mes esam verslo atstovai, negali to neigti, bet nereikia pamiršti, kad tvarumas yra ne tik aplinkosauga. Tvarumas fundamentaliai pastatytas ant 3 kolonų, kaip sakoma, nuo seno people, planet, profit, ar ne? Taip, verslo purpose, nežinau kaip čia išvers lietuviškai, esmė, kodėl mes egzistuojame, mes kuriame produktą, mes įdarbiname žmonės. Mes žmonėms mokame atlyginimus, mes mokame mokesčius, mes sukuriame darbo vietas, reiškia, netiesiogiai taip pat žmonės su savo šeimomis, bendruomenėse gyvena iš pajamų, kurias gauna dirbdami kompanijoje. To negali atskirti, taip, tai yra ir dalis normalios verslo praktikos. Tačiau, kuo toliau, kaip sakant, matėm šiandien irgi kalbėtojai paminėjo ir Greta Thunberg, naujoji karta, jeigu tu būsi neatsakingas, jeigu tu neturėsi tvarumo tikslų,
kurie imponuotų ir pritrauktų naujus žmonės, jaunąją kartą, naujus talentus, tai bus labai baigtinis procesas verslo. Mes turime, mūsų agendų irgi rodžiau, miškai, pavyzdžiui, jeigu mes jais nesirūpinsim, tai ir mūsų pagrindinė žaliava, jeigu mes jais nesirūpinsim, mes jų neturėsim. Tai yra ir labai taip, tai yra ir verslo, ir konkurencingas, bet tai ir žiūrėjimas į toliau ir plačiau į bendrą gėrį. Ačiū. Jo, nuskambėjo iš tikrųjų gražiai ir aš susimašiau, tai galbūt iš tikrųjų yra taip, kad dabar verslo sėkmė reikalaus daugiau, platesnio požiūrio ir Žinoma. tik tai kaip ekonomistas tokius dalykus vis tiek žiūriu skeptiškai ir tą reiks įrodyti konkrečiai veikla ir nepamirškite tai, aš nežinau, kur man atrodo, kad tai buvo gal koks Rainforest Alliance kažkada parodė labai gerą tokią slidę, kad aš kaip įrodžiau, jūs matėte, kad didieji gamintojai, tie brand owneriai, Unileveriai, Nestlės, Coca-Cola, jie yra tie, kurie pirmieji adaptuoja ir kuria strategiją tvarumo srityje. 1% kompanijų pasaulyje yra tie didieji brandai, kurie nustato bendrą kryptį. Mažieji, kaip sakant, seks. Svarbiausia, kad jie nustatytų teisingą kryptį, o mažieji seks. Gerai, dar vienas klausimas taip pat tiesiogiai su praktika susijusiams veikloms. Tie reguliacinio pobūdžio žalieji tikslai, siekiai, ar ne? Vat jie iškeliami, deklaruojami, tarkim, susitarė šalys, ar ne, yra Paryžiaus susitarimas, ES iniciatyvos. Kiek tai yra svarbu? Kaip tai atrodo iš verslo pusės žiūrint? Į ką tai galiausiai nusikaskaduoja? Ir kas tai yra geri tikslai šitame kontekste? Kuo jie iš tikrųjų jums padeda? Nes privatus sektorius turi, ko gero, net geresnį gebėjimą patys kelti savo ambicingus tikslus ir efektyviai juos įgyvendinti. Mes galim galvoti apie kosmoso programas ir taip toliau. Tai tos iš aukštai ateinančios iniciatyvos, kuo jos iš tikrųjų yra geros? Ar tai yra tiesiog aiškus signalas dėl viešo intereso, viešų gerybių? Ar tai yra, tarkim, sinchronizuojantis veiksnys, kad dabar tai yra aktualu visuomenėje ir tada visi išgirsta tą bendrą žinutę ir eina. Bet į ką tai galiausiai nusikaskaduoja ir kuo tai yra naudinga jums? Čia man klausimas. Galbūt jo. Gerai. Man atrodo, kad tai pirmiausia svarbu dėl to, kad tai nustato bendras gairės, kur mes visi tą tokį bendrą supratimą, kur ir kodėl mes einame. O iš kitos pusės, jeigu aš prieisiu taip tiesiogiai ties pakuotėm, tai netgi, sakyčiau, to reguliavimo yra šiek tiek per mažai. Ir kalbėsiu čia tiesiog Europos mastu, ar ne? Tarkim, yra ta pati single use plastic direktyva, vienkartinio plastiko direktyva, ar ne? Jinai yra daugiau tokio pobūdžio rekomendacinio. Ir tada mes turime problemą, kaip europinis ar globalus gamintojas, ar ne, kalbėdami su tais pačiais didžiaisiais gamintojais, jie sako, tai dabar kaip man dabar suprasti, konkrečiai pagal tą direktyvą Prancūzija įsivedė anksčiau kažkokios pakuotės apribojimą, Ispanija vėliau, Vokietija visai kitokio pobūdžio, tai kokią man pakuotę dabar gaminti, nes aišku, jie gamina tą patį produktą visai rinkai, kaip jiems atitikti visų, tai tada gaunasi kaip ir renkiesi tą pačią didžiausią apribojimus turinčią šalį, kas galbūt tada neefektyvų kitos šalies atžvilgių. Tai norėtųsi, kad kartais tas reguliavimas būtų aiškesnis ir pasakytų, kad, tarkim, mūsų pavyzdžiui atžvilgių, kaip kalbėjau apie tuos barjerus, ar ne, kad pakuotė, kurioje yra iki 5%, tarkim, popierinė pakuotė su iki 5% plastikų, tarkim, plėvelė viduj, yra skaitoma dar perdirbama Vokietijoje. Tai yra įteisinta įstatymu. Bet tai yra Vokietijoje. Tai yra vienintelė šalis, kuri įdėjo tą 5% į reguliavimą. Visur kitur nėra. Ir dabar visos kompanijos, tos globalios, kurios kuriam pakuotę, sako, tai ką mums daryti kitų šalių atžvilgių. Tai kaip žinot, ar jie irgi eis į tuos 5%, o gal bus 10%, o gal bus 0%. Ir tas duoda tokio neužtikrintumo, tokį duoda tada trumpalaikį požiūrį, kad tada kažkuriam laikui galim orientuotis, bet visi sėdim ir laukiam, o ką kitos šalis darys.
Aha, aš pridėsiu šitoje vietoje. Tai iš esmės yra neaiškios žaidimo taisyklės. Tu tiesiog, įmeti į balą ir sakai, sukis. Taip vienoje šalyje vienaip, kitoje šalyje kitaip, toj pačio Lietuvoje, netgi tu gali pasirinkti, ką tu darysi, tu žymėsi, nežymėsi ir panašiai. Tai, tos žaidimo taisyklės turi būti vienodos visiems verslams. Ir kai tu jas turi, tu gali normaliai, suvaldyti procesus. Nes kitu atveju tiesiog procesai yra nevaldomi. Ir tiek, tu turi chaosą. Tai kad to chaoso nebūtų, reikia pripažinti, kad reikia šiek tiek daugiau reguliavimo, kuris tiesiog padėtų visiems gamintojams būti tam pačiam lygyje. Ir jeigu mes kalbam apie verslus, tai labai geras irgi iš to vienkartinio plastiko direktyvos pavyzdys, kaip labai gražiai viena iš plastiko pramonės gamintojų, ne gamintojų, tarsi rūšių, plastiko rūšių, tiesiog išlobino, kad būtų 25% iki 25 metų perdirbtos medžiagos ir į tą patį produktą. Dabar pagalvokite, kas iki 50 metų, žinant, kad plastikas yra geras CO2 emisijų šaltinis, tai kaip manote, kuri plastiko rūšis išliks ilgiausiai? Nes visos kitos neturi jokių reikalavimų perdirbamumui. Čia buvo toks geras žingsnis, man tai čia kaip gražiausias lobizmo pavyzdys, nes jie pagalvojo 20 metų į priekį. Iškart. Tai, tiesiog. Ir tada išvados reguliatoriams ir politikos nustatinėtojams? Iš tikrųjų, konkrečiau ir į ateitį žiūrėti? Konkrečiau į ateitį, jo, nes čia tas 20 metų, matote, jie patys save pastatė. Bet ką jie laimėjo? Jie laimėjo investicijas į inovacijas. Visi kiti negavo, tu prasme, inovacijom nieko, nes jie kovojo, kad jiems nereiktų perdirbtos medžiagos pas save, ta prasme, naudoti tų pačių produktų gamyboje, o ten nebuvo jokios kovos. Ir automatiškai išsivystė visas sektorius, dabar jie gali dar daugiau naudoti perdirbtos medžiagos, nes viskas vystėsi. O visi kiti stagnavo tuo metu ir dirbo, ta prasme, įprastinių verslų būdu. Ir tiek. Tai kartais reikia ir ateiti palobinti ne tam, kad vyktų stabdymas, bet kad įvyktų progresas. Bet čia reikia labai gerų strategų. Tai tiek. Ačiū. Turim ministrą prisijungusi vėl. Sveiki. Tai dabar truputėlį atsitrauksim ir taip globaliau pasižiūrėti į susijusius klausimus. Tai pradžioje aš norėjau pasiklausti apie startinę Lietuvos poziciją. Ar ne? Ir bent jau aš taip išgirdau, kad jinai yra santykinai gera. Kalbu apie tikslus, kuriuos turim 2030-ieji, 50-ieji. Ir taip norėsiu užsifiksuoti, kurgi esame, lyginantį su kitom šalim, panašaus išsivystymo lygio šalimis, ES kontekste. Ir taip nuskambėjo gana aiškiai žinote, kad čia labiau visame šitome kontekste Lietuvai atsiveria galimybės, o ne iššūkiai. Bent jau aš taip išgirdau. Ir ten, žodžiu, iliustravot, kad tam tikras rimtas struktūrinis lūžis įvyko atgavus nepriklausomybę, tai tiesiog dėl ekonomikos transformacijos, dėl to, kad ir daug energijos šaltinių importuojame, turime tą specifiką, bet abiem požiūrėjais nesam visiškai vieni, tai yra panašių šalių regionai ir taip toliau. Tai norėčiau tik tai užsitvirtinti, ar tikrai ta startinė pozicija yra tokia santykinai gera. Jeigu iš tikrųjų taip, tai galbūt galėtumėt paminėti, kokie veiksniai ir aplinkybės ją vis dėlto blogina. Ir tada susijęs klausimas būtų, ar turime žemai kabančių vaisių, tai yra tokių santykinai pigių, lengvai įgyvendinimų priemonių, kurios duotų santykinai didelę grąžą. Ar vis dėlto jau 30 metų rinkos ekonomika jau kaip ir tokių žemai kabančių nėra, reikia pasitempti? Dėkui. Tai prieš 10 metų mes kalbėjom apie skalūnus kaip kažką, eureka. Kažkuria prasme aš galvoju, gerai, kad likimas mus nukreipia nuo gamtinių dujų, nes persiorientavom patys ir neturim to, ką turi tą nelaimę su iškastiniu kuru daugelis šalių po to prisiriša, nebegalvoja, nebeinovuoja. Tai mes pakeitėm visą šildymo sistemą nuo totaliai dujų dominuojančio sektoriaus iki biokuro ir šiandien šilumos kainų šokas nebepavojingas, galų gale pasistatėme SGD terminalą, perkam rinkos kainą, o ne
nemonopolininko kaina. Ir Lietuva gerai atrodo daugelį sričių, nuo depozito tvarkymo iki atsinaujinančios energetikos, bet yra, kur ir atsiliekam. Kaip minėjau, žiediškumo indeksas yra žemas, mes negrąžiname žaliavų į produkciją, mes tikrai galėtumėm pasitemti daug kur ir iš tikrųjų tas prekybos balansas, apie kurį kalbėjau, kad mes labai daug pinigų išsiunčiam užsienio verslams. Ir aš tiesiai šviesiai pasakysiu diktatoriams, kurių mes nenorėtumėm remti, nuo Kataro iki rytų, mokėdami už jų naftą, dujas ir taip toliau. Tai, žinot, tai čia yra ir moralinis klausimas, ne tik tai pinigai kvepia visgi, nes to šalis pada perka futbolo klubus Didžiojoje Britanijoje, bet nesirūpina savo gyventojų gerovę. Ir dabar kalbant apie Lietuvą, kur mes galėtumėm pasistumėti ir kas yra žemai kabantis vaisiai, tai mes turim tą elektros fetišą dabar, kad ateitis yra elektrinė ir va čia tas fetišizmas, bet tai yra žiauriai brangu ir tos inovacijos yra per lėtos. Bet ką mes turime, tai yra biometaną, bioskaidžias atliekas, tai yra nuo maisto atliekų, žemės ūkio atliekų, mėšlo, nuotekų dumblo. Ir šitas biometanas jis gali patenkinti iš esmės visą Lietuvos transporto kuro poreikį. Autobusai yra perpus pigesni negu elektriniai autobusai biometanu varomi. Ir mes kalbam apie kažką ir čia yra managemento klausimas. Tai čia yra gero lyderio mero, kuris sukonstruotų sistemą nuo biometano dujų jėgainės, viso komunalinio ūkio, kuris yra aprūpinamas ir tiekiama biometanu. Ir mes čia yra pigu, čia yra pinigai, kurie sutaupytų. Mes subsidijas, kaip aplinkos ministerija, duodam ir biometano autobusam, ir biometano jėgainėm, ir įpilimo stotelėm ir kitiem. Tai čia yra resursas, jis nėra išnaudojamas ir auga grupė atrodo, kad net traktorius gali būti varomas biometanu. Dabar kalbant apie kitus žemai kabančius vaisius, tai aš kažkaip kaip klaipėdietis apie geoterminę potencialą. Geologai pas mumis gal nėra ta sritis, kur labai mes čia populiarūs, bet pas mumis požemėje yra tiek energijos, ypač vakarų Lietuvoje, kad iš esmės mes ją, turbinų gal negalėtumėm sukti kaip Islandai, bet šiluminį potencialą irgi milžiniškai galėtumėm išnaudoti. Na ir gal apie išteklius, tai kur mes galėtumėm atsiremti į sėkmės istorijas, sektorius, kurie yra stiprus, tai yra baldų pramonė. Nes mes dažnai sėdėdami ant plastikinių kėdžių nesuprantam, kad mes iš tikrųjų esam vieni didžiausio pasaulio baldų gamintojų. Ir čia reikia eiti žingsnį į priekį ir tą nukertamą medį, dėl kurio lietuviai tikrai pergyvena, reikia iš jo išspausti maksimalią vertę. Ir mes vis dar per daug sukūrenam biokuro ir nepagamindami daugiau vertės iš to ištekliaus. O tai yra 60 000 darbo vietų medienos perdirbimo sektoriuje ir ta vertė jinai gali dvigubėti, trigubėti čia ateinančių metų bėgyje. Tai prasme, mes tikrai turim pasaulinės įmonės nuo SBA iki VMG ir kur aš matau su ta biomase, kaip mes ją pigiai parduodam, kaip Afrikos šalis, kaip mes pigiai grūdus pardavinėjam pasauliui, 6 milijonus grūdų su trašom užaugintų mes neišspaudžiam produkcijos nuo turimo, pavyzdžiui, tenai perdirbimo pramonės miestai tokie kaip Kėdainiai arba Marijampolė, kur mantinga, konservų fabrikai ir taip toliau. Bet iš esmės mes savo biomasę, kurią turime šalyje, nuo biometano iki perdirbimo galutinio kažkokio maistinio produkto, mes to neišspaudžiam, tos galutinės vertės. Ir aš čia matau, kad mes emisijas turim čia, taršą turim čia į mūsų vandenis ir dirvožemius ir atmosferą, bet vertės, kurią galėtumėm iš to nukirsto medžio, nupjauto kviečio, neišspaudžiam taip, ką padaro Olandai ir kiti. Aš galėčiau užsišnekėti, bet taip sakant, čia aš matau, ta prasme, ir čia nereikia pasaulinių inovacijų, čia nereikia milijardų šitom investicijom, čia yra atrasti modeliai, bet mums reikia teisingai susinchronizuoti, kad, taip, ta prasme, būtų persiorientavimas ne į elektrą, kuri yra dar per brangi. Ir aš kažkaip matau tą greitą pokytį, čia galima 3-4 metų bėgyje padaryti milžiniškus dalykus. Ir kalbant apie tas pačias pakuotės, ta prasme, plastiko pakeitimas
bioceliuliozė ir kitais pluoštiniam kanapėm, tai jų perdirbimo kartas, tai čia, jeigu yra medienos celiuliozė perdirbama 3 kartus, tai pluoštinės kanapės ten žymiai daugiau kartų. Tai čia yra vietiniai resursai, kuriuos mes galėtumėm naudoti. O dar sakyti, norėjau pasitikslinti, nepaisant visų kalbų apie kovą su klimato kaita, kartais taip gana aiškiai yra pasakoma ir man atrodo šiandien prieš pietus mūsų konferencijos metu pasakom, kad pasaulio mastu žiūrint ir netgi, kas yra ironiška, į ekonomiškai išsivysčiusias šalis, vis dar yra reikšmingos subsidijos lengvatos iškastiniam kurui. Tai ironiška, bet to yra ir čia kalbėta, kad tam tikri sektoriai yra tiesiog įtakingi, JAV, visą tą kalbą. Kiek šitas aspektas yra aktualus Lietuvai? Nes esu taip išgirdęs, kad tos subsidijos, tos lengvatos kartais yra tiesiog šiek tiek ir užsleptos, pavadintos vienaip, tai reikia ir eksperto, kad ten išknibinėtų, išsiaiškintų, kur ten kiek yra, bet bendrai paėmus sumos yra vis dar didelės, milžiniškos ir čia galbūt tada bent jau išsivysiusio pasaulio kontekste tai galėtų būti vienas iš tokių tarytum žemai kabančių vaisių, tik tai, kad jį matyti ne taip ir lengva nuskinti. Tai kaip yra Lietuvos kontekste jūsų vertinimai? Tai formalus skaičius yra 160 milijonų eurų, tiek per metus valstybė subsidijuoja lengvatomis iškastinį kurą, tai pagrinde žaliasis dyzelinas iki 80 milijonų, po to raudonasis dyzelinas šildymui, dujos, kurios iš esmės yra be akcizo, Estai turi 40 kartų didesnį dujų akcizą negu Lietuva. Ir po to galime eiti SGD terminalo saugumo dedamosios išdėliojimas per 40 metų. Tai mano vaikai, kai jie taps mano amžiaus 37, jie mokės dar už dabar dujų vartotojų nesumokėtą SGD dedamąją. Tai tokie dalykai, jie pliusuojasi ir aš, pavyzdžiui, Seime balsavau prieš SGD terminalo dujų išdėliojimo per laikotarpį. Dabar yra didelis noras visos Europos mastu energijos kainų piką nupjauti, subsidijuoti energetikos kainas ir išdėlioti ateities kartom. Tai yra būtent tai, ko negalima daryti. Reikia remti tikslingą paramą socialiniame energetiniam skurde gyvenančias visuomenės grupės ir tada jie pradeda galvoti, kaip transformuotis, nes jie tada staiga turi kišenėje pinigų ir nebeperka. Tai kaip ir mūsų žemdirbiam, jiem nereikia pigaus kuro. Aš aktyviai siūliau čia vyriausybėje, kad benzino kolonėlėje būtų vienas dyzelino šautuvas, ar kaip čia pistoletas. Ir tada žemdirbiai galėtų gauti tą lengvatą per papildomas tiesioginės išmokas, nes tada nebebūtų tos šešėlinės prekybos, nebebūtų įpilimo kaimynui, nebebūtų pardavimo gal logistikos sektoriui, nebebūtų to tokio noro išnaudoti tą beakcizį kurą, nes neišvengiamai tada susiduria su tuo, kai išteklius nėra neįkainomas, kai jis turi subsidiją, tada tu raudoną kurą gali įsipilti savo ir į dyzelinį automobilį. Tai aš manau, kad 160 milijonų yra per mažai ir iš tikrųjų tai yra didesnės sumos ir mes galime žiūrėti per valstybės pagalbą naftos perdirbimo gamykloms, mes galime žiūrėti per kitus dalykus, kur irgi yra iškastinio kuro pramonės dalis ir čia tas skaičius turėtų būti žymiai didesnis. Dar ir norėtum ką papildyti, Lietuva bendresniam kontekste, vis tiek žiūrėjai skaičius ir taip. Jo, tai čia gal irgi, kaip ministras pasakė, tos 160 milijonų, aš nežinau, aš tiesiog perbėgau per biudžetą ir pažiūrėjau, kiek akcizo nepriemokų valstybė nesurenka dėl to, kad duoda vienokį ar kitokį lengvatą iškastiniam kuro šaltiniam, ar ten daugiausia buvo šildymui arba transportui. Tai man susidėjo virš 300 milijonų, taip grubiai ten. Bet sakau, gal čia su mano ten matematika šiek tiek blogai, bet tas buvo, kad 150 milijonų, man atrodo, nuėjo pačių gamintojų gamtiniams dujoms šildymo reikmėms. Tai taip buvo įrašyta biudžeto plane, kad ten 145 milijonai vien šitam buvo skirtas ir paskui žemės ūkį, kaip minėjote, irgi ten buvo apie 90 milijonų, atrodo, nesurinkta lėšų, tai ta suma buvo šiek tiek didesnė. Ir jeigu žiūrėt bendrai, bent jau
BPO atliktam vertinime, tai Lietuva yra įvertinama kaip ta šalis, kuri tarp tų visų narių teikia didžiausią lengvatas iškastiniam kurui tarp visų valstybių. Tai taip galima pasakyti, kad šitoje vietoje mes dar turime, kaip ir galim kažkur žengti į priekį ir surinkti nemažą lėšų dalį, finansuoti, kad ir tuos labai gerus projektus biometanų ir kažkur kitose srityse. Taip, bet jeigu kalbėt grinai apie subsidijas, kurios yra, tai jų didžioji dalis yra tose valstybėse, kurios tos energiją išgauna. Čia kaip ir pirmoji panelio dalyje kalbėjo vienas iš pranešėjų, kad ten kokioj Ganoje ar toj pačioj Saudo Arabijoje ar kur, ten yra labai didelės tos subsidijos ir kai kuriais atvejais jos ten siekia 10 ar 20% BVP, būtent kuro išgavimui. Tačiau išsivysčiusiam valstybėse, tai tas yra būtent užslėpta, kad tai nėra tiesiogiai pavadinta kaip subsidija. Nes bent jau Tarptautinės energetikos agentūros leidinyje nefigūruoja nei viena išsivysčiusi valstybė, visos yra besivystančios sudėtos. Artimiausia, ką mes turime, tai Rusija, Ukraina ir viskas, o ten visas kitas yra Centrinė Azija, Afrikos šalis ir kitos. Tai, jau. Gerai, ir aš dar vieną klausimą užduosiu ir tada jau krypsiuosi į auditoriją. Pažiūrėsiu, kiek klausimų turim sulaukę iš ten. Kalbant apie analitinius pajėgumus Lietuvoje, ar ne, dabar yra vyriausybės programoje, darbotvarkėje iškeltų žaliosios transformacijos tikslų, tam tikrų rodiklių, yra numatytos priemonės, taip pat ir mokestinės. Ir klausimas būtų toks, kokius analitinius pajėgumus mes turime Lietuvoje, jeigu kalbėtumėm apie mūsų galimybės, gebėjimą įsivertinti tų priemonių efektyvumą, jų potencialą ir ypač pakankamumą. Mes, kol jūs dar nebuvot prisijungęs prie diskusijos, tai kalbėjom apie matavimo reikšmę, ten labiau apie privatų sektorių kalbėjom, apie žiediškumo matavimą. Bet dabar kalbant apie priemonės, nes tikslai yra, ambicijos yra, 2030 metai pasiekti tą ir tą priemonės pritaiko, ar jos bus pakankamos ir ar turėsim sistemą, galimybę analitinius gebėjimus išsimatuoti ir galbūt dar kažką pakeisti kelio viduryje. Ar nereiktų šitoj strategijai turėti ir ten tų kažkokių analitinių gebėjimų didinimo tikslus ir nusimatyti pajėgumus? Koks būtų jūsų komentaras? Jo, tai visų pirma, tie 300 ir 160 milijonų, kuriuos subsidijuojam, tai aš esu pateikęs kartu su Finansų ministerija dabar paketą, kad mes naikinsim tas subsidijas iš esmės ir pereisim prie to, kad įkainosim realiai taršą, bet čia yra be galo sunku, nes vėlgi kartu su šituo paketu mes atlikome socialinį ekonominį vertinimą ir Lietuvos banko paprašėm, kad atliktų ir valstybinės energetikos reguliavimo tarybos dėl kainos įtakos kainai, akcizų politikos pasikeitimų. Tai Lietuvos bankas mums padėjo, Vertas padėjo, bet turiu pripažinti, kad mes aplinkos ministerija arba vyriausybei, yra strata, bet šiuo atveju nesikreipiam į ją, bet sekančiais metais mes kūrėme aplinkos apsaugos agentūroje kompetencijų centrą dėl klimato kaitos, tenai 5 žmonės atsiranda dėl klimato kaitos politikos, kiek už eurą galime sutaupyti daugiausiai emisijų. Tai ir čia yra, kadangi mes investuosim, kaip rodžiau skaidrėse, 6 milijardus eurų subsidijų, mums labai svarbu pataikyti, kad maksimalus efektas būtų. Ir čia yra labai, labai svarbu, kad mūsų investicijos būtų atsiperkančios. Šiaip tai 2018 metais daryta energetikos ir klimato kaitos strategija, Nexas, tai jinai įvardino, kad iki 30 metų Lietuvos BVP augs įgyvendinant energetinės saugumo strategiją 1,7% papildomai įgyvendinant negu neįgyvendinant. Tai vėlgi mažinama yra pervedimai į užsienį, didinamos vietos investicijos, reiškia vietos verslas ir gyventojai gauna pajamas, energetinis efektyvumas irgi sutaupo resursų, taip kad tai apsimoka ekonomikai. Šita ekonominė transformacija, ypač lietuviškai ekonomikai. Sunkiau yra Lenkam, kurie, anglį turi, sunkiau yra Estam, kurie turi skalūninės dujas, sunkiau tie, kurie turi
Žiūrėkit, iš tikrųjų Didžioji Britanija rodo gerą pavyzdį. Seniau buvo pasakymas, kad jeigu matai šachtininką ant žemės, reiškia, tuoj bus mitingas ir protestas. O Škotija su savo šachtininkais ir anglies pramonės sugebėjo transformuotis į tai, kad perkelia ir perkvalifikuoja šitos žmonės į naujas profesijas su žymiai didesnėm algom, su gerom darbo sąlygomis ir ilgesnių gyvenimo trukme. Bet mes tų pajėgumų neturime, mes dažnai remiamės į Europos komisijos ir kitus šaltinius, gal dėl to, kad per maža šalis, nežinau, bet tiesiog taip yra. Dėkui. Ar būtų klausimų šiame etape iš auditorijos? Šnekovams matau ranką. Taip, prašau. Ar yra padaryti kažkokie... Sveiki, geriau girdisi. Dėl medienos ir statybos klausimas, kai medį apdoroja irgi naudojamas ir lakai, ir medį saugančios chemikalai, ar jų poveikis buvo apskaičiuotas lyginant su betono pagaminimu? Tai, žiūrėkit, ir betonas ten glazūruojamas visaip yra, tai žmonėms ir naudotojams kenksmingos medžiagos neturėtų būti naudojamos nei tame, bet priešingybė medžių ir betonų yra, kad medis augdamas fotosintezės metu sugeria anglies molekulės ir jas paversio celiuliozę, o betonas džiovinamos kalkės natūraliai išskiria ir yra be galo didelis teršėjas. Tai iš esmės statyboje sektorija, statybinių medžiagų gamyboje, statyboje ir pastatų eksploatavimo gyvenimo cikle susikuria apie 40% pasaulio emisijų. Ir didžioji dalis, virš 50% šitų emisijų yra būtent plienas ir cementas. Tai dabar Lietuva turėdama tiek biomasės, skirsdama 8-9 milijonus kubinių metrų per metus medienos, nesugeba pasimti tos vertės, ką mes galėtumėm pasimti. Mes 4 milijonus kubinių metrų sudeginam savo biokuro katiluose. Tai plokštynai, kurie kuriasi Homonitas, Vakarų medienos grupė, baldų pramoniai, tai jie jau pasiema tą pačią ir konkuruoja dėl tos pačios skiedros ir sukuria aukštesnę vertę. Bet reikia kalbėti, kaip dar žengti į aukštesnę, nekertant daugiau miškų, bet tą patį nukirstą medį parduodant kaip brangesnį produktą. O ar lakuotas, ar glazūruotas, impregnuotas, čia tiesiog yra saugos standartai. Bet dar paklausiu pats gyvenimo ciklas. Namas, kuris yra pastatytas iš betono, jisai stovės žymiai ilgiau negu namas, kuris iš medžio. Reikia kas ten 5 metus iš naujo perlakuoti, perdažyti. Vien priežiūrai klausimas. Tai ar šitoj vietoj buvo daryti kažkokie tyrimai ar ne? Šiaip lietuviai nesugebėjo sukurti tokios medinės statybos tradicijos, kaip pavyzdžiui Norvegai su savo vikingų bažnyčiomis. Tai tie, kas lankosi vikingų bažnyčiose, mato, kad jos išsilaikė dervomis ir ištepliotos šimtus metų, ta prasme, nuo viduramžių. Ir čia yra mitas, kad mediena yra nepatvari. Šiandien Jūrės medis, Kazlų Rūdoje esanti įmonė, stato Norvegijoje tiltus, stato baseinus, stato drėgnom sąlygom, atšiauriom sąlygom, žymiai atšiauresnėm negu Lietuvos klimato sąlygom. Tačiau mūsų priešgaisriniai statybos techniniai reglamentai neleidžia tokiai įmonei statyti čia nei dangoraižių, nei tiltų su tom medžiagom. Todėl čia mano ministerijos diskusija yra, kaip pakeisti vidaus reikalų ministerijos priešgaisrinių apsaugos gelbėjimo tarnybos suvokimą apie šitą. Tai aš manau, kad čia yra senas mitas, mediena jau yra tiek patvari kaip betonas ir dabar klausimas, kaip mes ją panaudojam. Taip, daugiau rankų nematau, bet yra prikritę klausimų internetu. Klausimas ministrui. Pagal EBPO Lietuvos aplinkosaugos veiksmingumo vertinimo ataskaitą, vyriausybės skiriamos MTEP išlaidos, tyrimams išlaidos aplinkosaugos sričiai nuo 16 metų praktiškai siekia 0. Vienas iš žaliojo kurso pagrindų yra moksliniai tyrimai. Kaip Lietuva didins investicijas į žaliąjį MTEP? Čia klausimas turėtų būti švietimo ministrai, bet čia dėja, iš tikrųjų mes neturim didelių investicijų. Bet kita vertus, žaliasis kursas yra be galo platus. Tai yra energetika irgi žaliasis kursas. Lietuvos energetikos institutas yra turbūt
geriausias Lietuvos valstybinis mokslinis institutas. Tai ten jie irgi užsiema su žaliąja energetika, atsinaujinančia energetika, vandenilio dabar bandymus daro, daugelį horizonto programų dalyvauja, tai čia viena. Antra yra jau žiedinės ekonomikos pagrindas, tai minėjau apie Neogrupo kartu su Klaipėdos universitetu sukurtą patentą dėl PET granulių grąžinimo, bet čia yra verslo, bet valstybė sutinku investuoja per mažai ir dabar klausimas yra, ar mes būsim vokiškų technologijų pirkėjai, ar mes kursime savas technologijas. Na, aš labai gražiai norėčiau įvardinti Augos grupės pavyzdį. Auga grupė su KTU sukūrė tą biometano traktorių ir pagaliau mes užsiemam ne tik tai maisto gamybą, bet ir technologijų galbūt gamybą ir eksportų, nes kombainai traktoriai kainuoja po 500 000 eurų ir visus tos eurus mes visą tą europinę paramą pervedam John Deere'ui Mannheimo mieste Vokietijoje ar dar kažkur. Tai labai svarbu, kad tos inovacijos būtų, mes ne tik tai vėjo jėgainę statytumėm pirkdami iš Danijos, bet ir čia turėtumėm technologijų kūrimą. Kur mes, pavyzdžiui, esam stiprus ir ką galėčiau įvardinti, tai yra visi Enerstenos grupė, Axioma, tai mes su biokuro katilais konsultuojam centro rytinę Europą, ten, kur yra centralizuotas šildymas. Enerstena dėja bankrotavo pastaruoju metu, bet iš esmės mes turėjom jau technologijų eksporto kompetenciją ir čia aš manau, jinai gimė ir su užsakymais, ir su valstybės finansavimu. Bet sutinku, per mažai. Aš jeigu galėčiau pridėti, Taip, žinoma. Tai iš tikrųjų turime kalbėti ne tik apie technologijas ir apie tai, kad mes jas prikstame arba įsivešime. Kitas dalykas yra monitoringo sistemos, ar ne? Nes vienu ar kitu atveju įmonės tam, kad joms dalintum kažkokias subsidijas, jas reikės sudėti švieslinti. Mums reikės apčiopiamų rodiklių, kurie yra suskaičiuojami. Aš turbūt šitoje vietoje labiau kalbu apie žemės ūkį, kur realiai galima įvertinti, kiek buvo pakenkta aplinkai, ūkininkaujant tam tikrų būdų arba kitokių būdų. Tai čia irgi kyla klausimas, ar mes darysime tuos tyrimus čia, Lietuvoje, ar mes tiesiog viską išvešime, nes neturime bazės. Tai, ne tik apie technologijas kalbame, bet kalbame ir apie monitoringą šitoje vietoje. Kas jį atlieks ir kaip jis bus atliekamas ir ar užteks pajėgumų jam atlikti. Tai tiek pridėčiau. Ir dar jums yra vienas klausimas, čia jis iškilęs į viršų. Klausimas gerbėjai Rasai, ar Lietuvoje sukaupiama pakankamai atliekų, kad būtų galima investuoti infrastruktūrą, kuriančią didesnį jų vertę? Ar nepasieksime Švedijos atveju, kai turėsime importuoti atliekas vien tam, kad atsipirktų tokia brangi perdirbimo infrastruktūra? Na, manau, ministras gali atsakyti, kuriuo keliu mes pasirinkome eiti, nes pakankamai aišku, kurių šalių kelių mes žengėme. Dėl atliekų kiekių, tai visų pirma, 47% atliekų mes sunaudojame kažkur viduje sistemos. Ir jie nėra tiksliai apskaitomi. Būtų šiaip gerai sužinoti, kiek jų yra. Čia yra pirmas dalykas. Dėl to, ar užteks mums atliekų, tai prieš porą mėnesių iš tikrųjų teko kalbėtis, šiek tiek konsultuoti dėl to, ką daryti apskritai su perdirbimo sektoriumi. Tai šiuo metu Lietuvoje jau turime visai neprastus pajėgumus pirminio apdorojimo ar negaminių, tam tikrų produktų ir medžiagų, bet neturime, pavyzdžiui, niekas metalo neperdirba, yra tam tikras riboti srautai, tam tikri plastikai, tik tai yra perdirbami ne visi, net pirminio apdorojimo kai kurie neturi. Ir šitoje vietoje tai mes kažkokio gigantiško fabriko gal ir nepasistatysim, nebent susitarsim. Nes yra įmonių, kurios atsivežinėja iš esmės medžiagą švaresnę į Lietuvą, bet ne lietuvišką. Nes mūsų srautas yra pernelyg nešvarus. Mes negalime jo naudoti tam tikrose srityse, kaip srauto, kurį būtų galima perdirbti. Visų pirma, reikia paruošti, kad jisai galėtų būti panaudotas. Tai manau, kad mes tų atliekų turime, mes šiaip galime susitarti iš tikrųjų, kad dalis pas mus važiuos, nebūtina visko į Lenkiją vežti. Ir iš esmės turėti tą srautą kiaurus metus ir jį būti užsitikrinus. Bet pirma, mes turime jį išvalyti. Medžiagos turi būti švarios,
kad mes galėtumėm gauti iš jų naudos. Nes kitu atveju tai yra tiesiog pavežiojimas kelis kartus ir pabaiga sąvartynų. Ne tik pavežiojimas, bet dar ir apteršimas tuo pačiu. Jeigu mes metam į vieną konteinerį popierinę pakuotę, plastikinę pakuotę, metalinę pakuotę, tai popierinę pakuotę mes suinteresuoti ją perdirbti, jinai išsipurvina nuo purvinų metalinių pakuočių ir plastikinių pakuočių. Tai, pavyzdžiui, mums labai blogai, kad mes sumetam viską į vieną. Ir po to jums yra daugiau dumblo, kurį reikia išvalyti ir kurį reikia šalinti, ir tai kainuoja vėl kaštus. Toks yra tas užsisuka. Kaip sakiau, kuo anksčiau atliekos yra išskaidomos pagal jų rūšis, tuo yra geriau, efektyviau, pigiau. Taip. Bet kai girdžiu turėtume arba reiktų, tai čia vaidmuo turėtų būti kieno reguliatoriaus, valstybės. Reguliatoriaus, infrastruktūros reikia. Taip, žinau. Šiaip leisiu savo pasakyti, kad mes perinvestavom infrastruktūrą, pasistatėm bent vieną kogeneracinę atliekų deginimo jėgainę per daug, ir konkrečiai Kaune. Ir dabar yra toks troškulys, ta prasme, sąvartynai išplėsti, sąvartynų racai nori vis daugiau atliekų, turime degainių pajėgumus, o kur mes efektyviai turėjom nukreipti, tai yra ta priešais gyventojo namus, kai jis išleina iš laiptinės, kad jam būtų po nosim konteineriai, jie būtų laiku išvežami. Tada turėtų perdirbėjai, tokie kaip Smurfit Pak ir kiti, kokybišką žaliavą ir mes grąžintumėm žymiai daugiau. Dabar, kai mes pinigus sudėjom iš tikrųjų į tą jau blogiausią praktiką, tai saugius sąvartynus ir atliekų deginimo jėgainės, tai mes ir pramonėje neturim žaliavos, o kadangi Europa kelia standartus ir vis labiau prašo švarios žaliavos, o jeigu jūs švarios žaliavos neįterpsit, gausit baudas, tai atsiranda rizika. Bet čia aš nenoriu dramatizuoti, Lietuva nėra dar blogiausių jų tarpe, ta prasme, čia tikrai. Tai ką Lietuvai reikia padaryti iš esmės, tai maisto atliekas normaliai rūšiuoti. Tai čia merai turėtų susitelkti ir didmiesčiuose, daugiabučių kvartaluose tą padaryti, nes maisto atliekos viską kitą išpurvina, išaliejuoja ir sudrekina. Tai aš sakyčiau, kad jeigu, aš kaip ministras, kiek dėsiu investicijų, tai dėsiu į perdirbimo pajėgumus, o ne į plėtrą šitų sąvartynų, atliekų deginimo jėgainių ir taip toliau, nes jau mes perinvestavom. Čia yra problema didelė, nes tada tu užkoduoji save kaip narkomanas, kad reikia sukurtai sistemai kliento. Aš labai trumpai pridėsiu, iš tikrųjų, kai mes kalbame apie medžiagų švarumą, mes nebūtinai kalbame apie tai, kad tu įmeti ir jas užterši. Taip, popieriaus atveju tai galioja, bet plastiko ne. Nes tu gali išsiplauti dalykus ir pakankamai paprastai. Yra kitas dalykas, į rinką įeinančios medžiagos. Tu turi labai aiškiai žinoti, kad tavo medžiagos turi būti labai tiksliai pažymėtos, kad perdirbėjui atvažiavus, kaip aš ir minėjau pranešime, kad jam nereiktų 3/4 atsiųstos medžiagos išsiųsti kažkur į Lenkiją deginimui. Tai yra labai svarbu, nes tos medžiagos, jos paprasčiausiai, niekas nenaudoja kažkokių specialių, kaip čia, nes yra būdas atskirti pagal tankį, tai tokių dalykų niekas nenaudoja, nes tai yra per brangu. Tai prasme, tai kaštai yra beprotiški, tai prasme, tiek įrangos, tiek žmonių. Net praktiškai niekas neplauna, tai prasme, tai irgi yra kaštai. Tai tu, reiškia, turi paduoti į rinką tokią medžiagą, kuri galėtų atgal sugrįžti, o ne nukeliauti, būti pavežioti ir panašiai. Ir tai yra susijęs su tais perdirbamumo nustatymais, su pačiais rodikliais, įėjimu ta prasme, į mūsų ekonominę sistemą ir išlaikymo ekonominiai sistemai. Nes kol kas mes neturime tokių tikslių reikalavimų, ką daryti. Nors iš esmės mokslas jau yra atsakęs, kokius kriterijus turi atitikti pakuotė, kad jinai būtų perdirbama. Ir čia nereikia tenais lysti, kad ten kažkokia rūšis ar panašiai. Tu turi 7 klausimus, į juos atsakai, tai galioja kiekvienai pakuotė, nesvarbu kokia. Ir viskas. Prasme, tau nereikia ten iškart rašyti pavadinimų. Po to atsiranda tie pavadinimai, tada atsiranda suinteresuotumas į rinką pateikti tik tokias pakuotės, kurias turės ateitį. Nes medžiagų mes turim per daug. Tai yra visų pirma, mes tiek gamyklų perdirbimo neprisistatysim ir juo labiau Europoje irgi tiek daug jų neprisistatysim. Reikia tai susitaikyti su tuo tiesiog. Man taip atrodo, čia vienas iš tų vaisių kabančių. Jis labai žemai, taip. Nežinau kur, ar aukštai, ar žemai, bet perinvestavom, tai lyg tai jo. Taip, žinoma.
Palaukit mikrofono. Ačiū. Kodėl tada konteineriai yra, tarkim, bet kaip ir minėjo Smurfit vadovė, plastikui, metalui ir popieriniai pakuotėjai viename? Tai būtų galima 3 pastatyti ir tikrai gyventojai rūšiuotų. Tai vat klausimas man irgi toks neatsakytas. Klaidos. Jo, čia gal aš pabandysiu atsakyti. Aplinkosaugoje veikia toks gamintojo atsakomybės principas, jeigu tu išleidi taršią pakuotę, akumuliatorių, mašinos filtrą, tai tu turi ir finansuoti jo sutvarkymą. Tai Lietuvoje yra apie 15 000 įmonių, kurios arba importuoja pakuotę, arba pačios pagamina produktą su pakuotė, nuo konservų indelio iki paletės, kuri apsukta. Ir jie turi sutvarkyti tą pakuotę. Ir problema buvo, kad Lietuvoje 9 metų šita veikianti sistema neveikia. Savivaldybės, kurios turi priešais gyventoje sustatyti konteinerius, jos negaudavo pinigų iš žaliojo taško, PTO ir gamtos ateities už investicijas, už savalaikį išvežimą. Ir nebuvo savivaldybėm pajėgumo tą išvystyti. Dabar prieš 2 mėnesius priėmėm įstatymą, kad nuo sekančių metų bus 100% apmokėjimas savivaldai. Savivalda turės būti atsakinga, gaus 100% apmokėjimą už investicijas prieš gyventojo langą, už savalaikį išvežimą ir gaus apmokėjimą už nuvežtą į vietą žaliavą. Tai, man atrodo, išspręsim daug problemų, nes gyventojai gaus infrastruktūrą, jinai bus laiku išvažiama, nes Vilniuje prieš Kalėdas taigi viskas buvo perpildyta. Sąžiningas pilietis, nebuvo kur išmesti, aš pats su mašina važinėdavau aplink Vilnių, žiūrėdamas kur išmesti. Tai šita sistema buvo pakrikusi, chaosas, o po to jau gamintojams buvo didelės baudos numatytos, nes jie neįgyvendino užduočių. Ypač stiklo konservų fabrikai net ir bankrotais jau pakvipo jiems, nes realiai valstybės baudos už nesutvarkytą pakuotę yra 5-6 kartus didesnės, negu jie suplanavo sumokėti perdirbėjam. Ir čia buvo iki kritinio taško atėjusi sistema, tai pagaliau Seime priėmėm birželį įstatymą, tai sekančiais metais išsispręs ir gaus gyventojai paslaugą, verslas bus saugus dėl to, kad bus įgyvendinti jų įsipareigojimai ir užduotis, o pramonė turės žymiai švaresnę pakuotę. O minėjot, savivaldybė 9 metus negalėjo sutvarkyti. Kam jinai buvo pavaldi tos 9 metus? Iš 60 Lietuvos savivaldybių tik tai 7 turėjo ilgalaikę sutartį su kolektyvinėmis verslo asociacijomis ir negaudavo šitų pinigų. Ir čia buvo toks neišsprendžiamas aredinis mazgas. Dabar ateis nauja tvarka, tai reikia žiūrėti perspektyvą, žinau, ir atliekų perdirbėjai, ir savivaldybės, ir pakuočių surinkėjai ruošias tam. Tai bus geriau, ta prasme, tai aš čia... Lauksim. Jeigu dar galėčiau pridurti Europos mastu, mes Smurfit dalyvavom tokiam projekte Forever Green, kuris žiūri, kaip pasidalinti gerąją praktiką, būtent popierinės pakuotės perdirbėjų su kitomis industrijomis. Taip pat dalyvauja tame projekte, čia yra europinis projektas, dalyvauja labai daug ir perdirbėjų, ir atliekų surinkėjų, ir tų pačių brand ownerių, FMCG kompanijų. Mes kartu sėdim ir žiūrime, kaip galima būtų daugiau naudoti popierinės pakuotės ir kaip pasimokyti kitiem, galbūt kitom medžiagom iš perdirbimo. Ir to projekto eigoje buvo padaryta analizė Anglijos, Ispanijos, Italijos, Prancūzijos, Vokietijos ir Lenkijos 6 šalių reiškiasi atliekų surinkimo ir perdirbimo sistemų, kuri yra pati efektyviausia. Nenustebino, kad Vokietija buvo pati efektyviausia, tai aš galvoju, jeigu taip bendrai žiūrint, kaip turėtų veikti ateityje efektyvi pakuočių ar įvairių atliekų surinkimo sistema ir perdirbimo, reikėtų žiūrėti Vokietiją. Ten, pavyzdžiui, popieriui net yra 3 atskiri konteineriai, kur ir pakuotė vienur, kitur eina ten žurnalai, man atrodo, laikraščiai ar dar kažkas. Taip skirtingai net. Ir tada mes neturime to tarpinio dar kažkokio tai vieneto infrastruktūros, kurioje atvažiuoja įvairios pakuotės ir kur reikia kažkokiu būdu, kaip Rasa rodė, galbūt net rankiniu atrinkti
Tai va tada tiesiai gali važiuoti pas perdirbėją. Tai va nereikia tada ir apie savartynų šnekė, nes žiedinės ekonomikos principas prieštarauja savartynų kaip tokiam, jeigu mes norime Europoje augti nepriklausydami nuo resursų išnaudojimo, ta prasme, tos pačius resursus naudoti ekonomikai, toks dalykas kaip savartynai neturėtų egzistuoti. Dėkui. Ir yra dar vienas klausimas, niekaip negaliu jo neužduoti, nes jis populiariausias. Įsivaizduokim, visas Vilnius pereina prie elektromobilių. Visi grįžta namo ir įjungia krauti savo elektromobilius, iš kur planuojama gauti reikalingą elektros energiją, kurią didžią dalimi importuojam poreikiams patenkinti tokiems. Kas imtųsi atsakyti, nes populiariausias klausimas ir bent jau Vilniečiam turbūt aktualiausias. Matyt, aš galėčiau pradėti, kiti papildys. Tai, paprasčiausias būdas tai matyt bus atsivežti iš užsienio, kaip ir darom dabar su 2/3 visos elektros, nes Lietuva ES mastu yra gana maža šalis. Taip pat mes turim dar ir dujomis deginamą elektrinę, kuri dažniausiai neveikia dėl to, kad dujos tiesiog yra per brangios palyginti su kita elektra, kurią gaunam iš užsienio. Tai matyt, dėl pačios elektros kiekio tai gal labai jaudintis nereikėtų. Gal didesnis klausimas būtų, ar tikrai sukurtume tiek įkrovimo stotelių, kad visas Vilnius vienu metu galėtų krautis tas automobilius. Taip. Aš tai pritarčiau, kad iš tikrųjų čia rimtesnis klausimas yra dėl pačių stotelių, dėl pačios logistikos, dėl pačios mūsų mūsų energetinės sistemos mikso. Ne kiek mes energijos gausim, o įsivaizduoju, kad visi vienu metu prisijungia. Tai kaip mes suvaldysim šituos procesus. Jie yra šiuo atveju tikrai, turbūt irgi yra svarbus klausimas. Tiesiog kaip tu optimizuosi viską. Ir kiek aš suprantu, dar kaip ir su kolegom kalbėjom, kad, pavyzdžiui, patiems gamintojams yra labai svarbi ta elektros infrastruktūra, nes jeigu jie norėtųsi elektrifikuotis, tai jiems būtent ir trūksta to, kad jie turėtų pakankamą infrastruktūrą, kad galėtų tą padaryti. Tai nėra taip, kad nėra noro, tiesiog kartais būna, kad valstybinės infrastruktūros trūksta šio klausimu. Taip, mes vakar tiesiog tą per vakarienę palėtėm, kad, sakėm, taip labai lengva, tarkim, mūsų popieriaus gamykla Olandijoje bandė, tokį padarėm bandymą pasiskaičiavom, jeigu pereitumėm prie elektros, reiškia, vietoj šiai dienai naudojamų gamtinių dujų, elektrifikuotumėm savo procesą. Tai tiesiog, kad gaut prieigą prie gamyklai, prie reikiamo elektros kiekio, mums pasakė, eilė yra 9 metai. Tai va, tu gali norėti, tu gali būti pasiruošęs už tai sumokėti, bet nėra infrastruktūros ir pakankamo kiekio elektros. Skamba kaip dar vienas tas pasiūlos trikdis, su kuriuo dabar susitėm, tik tai čia dabar tas trumpalaikis ir toks labai ilgės. Taip, bet kai yra paklausa ir tada pasiūlai sudėtinga, bet kai yra paklausa, tai čia jau gerai. Jeigu galėčiau papildyti, tai šiaip yra numatyta parama 160 milijonų eurų įkrovimo stotelių tinklui sukurti. Bet 160 milijonų eina dalinai, jeigu jūs namie norėsit pasistatyti, tai jūs gausite ten subsidiją 30 ar 50% tos stotelės vertės, bet 6 000 stotelių bus viešųjų, kurios bus viešai prieinamos, tai jos irgi bus subsidijuotos, tai galės aplikuoti nuo savivaldybių iki Lietuvos banko. Bet didieji kaštai yra po žeme. Tai yra dvigubi kaštai, apie 300 milijonų eurų turės būti laidų storijų, ta prasme, nes mes turim, pavyzdžiui, dabar atvejį, kai bandom dujų balionus išgyvendinti iš namų ir keisti elektrinėmis viryklėmis, tai subsidija eina virykliai nusipirkti, įvadui pasikeisti ir administravimui, nes tiesiog išmuša saugikliai. Tai va to galios privedimas yra didieji kaštai. O, žinokit, elektros gamyba, verslas užpildys. Ta prasme, nuo jūrų vėjų parko iki vėjų jėgainių čia, ta prasme, tikrai atsiras. Kur aš matau, tikrai Lietuvai reikės persiorientuoti ir tokiai achemai prie žaliojo vandenilio gamybos, tai jeigu Lietuva sunaudoja ten 13 teravatvalandžių energijos, tai achemai reikės 10 teravatvalandžių, kad pakeisti dujų priklausomybę į vandenilį. Tai čia, jiem tiek elektros reikės, kiek visa Lietuva šiandien suvartoja. Tai aš ne elektromobilių bijau, bet tų didžiųjų pramonės konversijų, kur ten bus iššūkis ir kaip apsirūpins, čia aš bijau.
Ir kas dar yra svarbu, tai tie prosumeriai, tai yra gaminantis vartotojai. Tai dažnas iš mūsų jau turi saulės jėgainės ant stogo, tai tas smart gridas jisai iš tikrųjų keisis, bet čia ne mano tema energetikos ministerija ir žinau, kad tenai ESO ruošia išsame studiją, metus trunkančią su tarptautiniais ekspertais, mokydamiesi iš estų klaidų, nes estai sukūrė stoteles, o laidai nėra pakankamos galios. Tai čia Lietuva gal nepaskubėjo ir truputį gal neišmėtis tų investicijų. Dėkui. Dėja, monitorius rodo, kad laikas baigėsi. Tikrai labai gaila, nes aš čia buvau prisirašęs, dar norėjau kalbėti apie žemės ūkį, apie žalią smegenų plovimą. Tai vad, bet tada pabaigai rankų auditorijai nėra, internetu jau padariau, ką galėjau. Tai tada pabaigoje klausimas toks, pradžioje kalbėjom apie optimizmą, pesimizmą. Tai klausimas čia būtų visiems toks ir tada kiekvienas pasisakykit, prašom. Yra aišku, manančių, kad žaliosios krypties kontekste politikai daug šneka, mažai daro. Arba ne tik politikai, bet ir tie įtakingi sprendimų priėmėjai. Bet kita vertus, man kaip ekonomistui tai taip akivaizdžiai pasimato, kad yra toks įtartinai menkas nusiteikimas ir gyventojų susimokėti už taršą. Yra kažkoks supratimas, problema yra, bet kai pradedam kalbėti apie susimokėjimą, tada įsijungia kažkas tokio ne. Ir tai buvo paminėta ir rytinėje dalyje, kad kaip ir supranta, ar profsąjungos, ar geltonosios liemenės žmonės, kad čia yra problema, kad iš tikrųjų už taršą teks susimokėti, bet tada įsijungia lygiavos principai ir taip toliau. Tai žodžiu, sudėtinga. Ir todėl klausimas būtų jums tokiame kontekste, ar vis dėlto esate optimistiškai nusiteikę, kad bent jau Lietuvai, tarkim, susisiaurinkim, kad iki tų 2050 iš tikrųjų pavyks pasiekti ten tą tikslą tapti CO2 neutralia ekonomika. Nes optimizmo antroji daly buvo kaip ir daugiau negu ryte ir taip lyderiai ir turėtų žiūrėti į situaciją ar ne, vesti. Bet kartais būna, kad pradžia yra lengva, pabaiga sunkesnė. Tai vis dėlto, jeigu apibendrintumėt tai, ką šiandien išgirdot ir tai, ką patys atsinešat ir matot realybę, koks balansas būtų tarp optimizmo ir pesimizmo. Nesvarbi eilės tvarka dabar. Tiesiog... Aš gal pradėsiu tada, nes mano požiūrė kol kas gal labiau atitinka tą pirmąją dalį, kaip ir, kadangi ten visi ekonomistai, aš ekonomistas, tai matyt nuomonė sutampa tiesiog. Tai ir pati mintis, kodėl taip yra, tai aš neginčiu, kad jau mes turim tas technologijas, kurias leistų pasiekti to, ko mes norime. Viskas atsimuša tiesiog, kiek mes norėtume paaukoti, kad tą pasiektume. Ir čia kaip irgi vakar diskutavom, tai klausimas, kaina yra relatyvus dalykas. Kas yra brangu? Ir čia kaip diskutavom. Kas yra brangu? Ar mūsų klimatas, gyvenama situacija yra brangi ir nebrangi? Kiek ją galėtume įvertinti? Tai kad mes lėšų ir galimybių tą padaryti turime taip. Bet pačio to noro, tai taip kaip ir atrodo trūksta. Labai teigiamai nuteikė ministro pristatytas visas planas, kaip visą įgyvendinsim ir kaip viską pasieksim. Bet man tada iš karto tokia mintis kyla, kiek skaičiau, su carbon adjustment mechanizmu ten labai sunku bus su tarptautinė prekybos organizacija suderinti visus reikalus. Ir kas bus, kai ateis tas laikas, kai mes norėsim tą anglies mokestį padidinti iki 60 eurų, tarkim, ir tas mechanizmas pasakys, kad jis netitinka tarptautinių taisyklių prekybos. Ir kaip tada su to konkurencingumu bus? Ar mes tada atidėsim tą sprendimą ar priimsim? Ir šiuo atveju man norėtųsi pamatyti pirmos tų žingsnius, kada tikrai įsipareigojam, kada tikrai atliekam tos rimtus sprendimus, tada jau gal tas požiūris į tą, kad mes pasieksim tą rezultatą, pasikeis. Bet kol kas kažkaip atrodo, kad judėsim taip su dideliais norais ir mažom pastangom, tol, kol ateis tas laikas, kada jau nebus kitos išeities, kad tik reikės kažką daryti, arba išrasim kažkokią stebuklingą technologiją, kurios nežinom, kuri padės įspręsti tas problemas.
Keletą kartų teko sutikti Švedijos finansų ministrą, buvusi Pernų dar 10 metų finansų ministrų buvo ir jis pateikė tokį pavyzdį, sako, yra 2 Electroluxo fabrikai, vienas Stokholme, kitas Münchene ir sako, abudu uždaromi dėl to, kad iškraustume, iš esmės į Kiniją ar dar kažkur. Tai Stokholme jokių mitingų, nieko nėra, o Münchene ar ten kažkur aplink Müncheną beveik merą nuvertė. Ir kodėl? Tai dėl to, kad yra perkvalifikavimas ir politikai sugeba nutiesti tiltą iš esamos situacijos į kitą situaciją. Tai lygiai taip pat nuo šachtininkų, kurie yra perkvalifikuojami į naujas profesijas vėjo energetikoje Škotijoje, lygiai taip pat ir mes. Turime kaip politikai sukurti tą pagalvę, energetinį saugumą, kad transformacija bus teisinga. Ir mes turime suprasti, kad visuomenė, verslas, viešasis sektorius transformuotis turi, o transformacija yra nesaugi, žmonės nemėgsta saugumo, žmonės tiesiog nori gyventi savo gyvenimą. Tai subsidijos turi ateiti prieš akį mokesčių, todėl mūsų mokestinis paketas yra, jis įsigalioja 23, kai kas 25, bet tai yra signalas, jūs turit laiko pertvarkai. Dabar europiniai pinigai, jie yra skiriami nuo verslo prisitaikymo iki gyventojų prisitaikymo. Negalėsim prafinansuoti visų, tada pas gyventojus tikrai bus poreikis, kad kažkas nespės pasikeisti, turės mokėti didesnius kaštus. Ir aš čia šiaip Lietuvos atveju esu optimistas, man atrodo, kad kaip mano geras bičiulis Martynas Nadevičius, atsinaujinančių energetikos išteklių konfederacijos prezidentas, sako, prieš 5 metus ateidavau į Lietuvos energetikos konferenciją, aš vienas apie atsinaujinančią energetiką šneku. Dabar energetikos konferencijose niekas nešneka, Ignitis tas pats tik green bondus išleidinėja. Tai dar visai neseniai, taip sakant, mes dujų terminalus statėm ir atominę statėm. Dabar viskas. Visiškai, net ir pramonininkų konfederacija su Vidmantu Janulevičiumi yra sužaliavusi iš esmės. Lietuvos bankas rengia tokias diskusijas kaip šiandien, tai ta prasme virsmas yra įvykęs. Dabar klausimas, ar mes būsim technologijų pirkėjai, ar mes išvystysime savo verslus taip, kad jie sugebėtų kurti technologijas pasauliui. Tai dabar teisinga mintis buvo dėl CBAM-o, mes totaliai priklausome esam nuo europinės trajektorijos ir CBAM-as, kuris turėjo būti 2023, nusikelia į 2026 metus. Tai yra blogas ženklas. Tai Europoje dėja energetikos kainų šitas pakilimas, mes kaip aplinkos ministrai prieš 3 savaitės Liuksemburge, visi šnekam apie tai, kad energetikoje tik Viktoras Orbanas kaltina žaliąjį kursą kainų pakilimu. Visi kiti mes turim pasakyti, tie, kas žengia anksčiau, jie nepatiria kainų šoko. Tai man atrodo, Lietuva jau yra žengusi, padariusi išvadas ir patirs mažesnį elektrų šoką ir tikrai nereikia išsigąsti šito žaliojo kurso. Čia yra kaip tik tie, kas anksčiau padarys, tie bus konkurencingi ir laimės ir man atrodo, daug yra gerų pavyzdžių Lietuvoje iš to. Tai sorry, kad per ilgai mes politikai mėgstam šnekėti. Ačiū. Gerai, tai turbūt pratęsiu nes apie vartotojus klausimas. Tai iš esmės, kas yra svarbiausia vartotojui? Kas yra svarbiausia žmogui? Svarbiausia, kad jo gyvenimas nesuprastėtų, nepablogėtų, jūs galite priimti, ką jūs norit. Tai iš esmės tai yra svarbu. Ir tada atsiranda toks dalykas, kad mes stengiamės su tais taršos mokesčiais, ar ne, čia taršos mokesčiai, čia reikia susimokėti už kažką, bet mes vis laik pamirštame, kad iš tų mokesčių yra statomos mokyklos, gerinama sveikatos apsaugos sistema, mes turime galimybę mokytis, mes tiesiog pamirštam tai. Tada atsiranda žmonių, kurie bando apeiti, nemokėti mokesčių ir visą kitą, ypač taršos mokesčių. Tai tada visuomenės struktūra pradeda griūti, nes tu matai, kad kažkas daro dalykus, kurie lyg ir ne pagal visuomenės struktūrą, kurioje mes gyvenam, ir tada tu irgi galvoju, kuo aš blogesnis. Aš labai dažnai su to susiduriu iš tikrųjų bendraudama su verslais, kuo aš blogesnis, jeigu jis gali, o aš ne. Tai čia yra tas toksai fundamentalus pokytis. Aš esu labai optimistiška šiuo klausimu, kadangi nemažai teko verslo aplankyti, nemažai gamybos, ir dauguma jų nori tiesiog suvienodinti žaidimo taisyklės. Tai aš manau, kad tai yra tas dalykas, kuris vers progresuoti apskritai visą visuomenę.
Ir aš pabaigai tada turbūt apie patį žmogų ir vartotoją. Ir aš galvoju, jeigu mes norime eiti keliu, kuris reiškia pokyčius, mes pirmiausia turim pasižiūrėti veidrodį ir pasakyti taip, aš irgi esu pasirengęs pokyčiams. Kitaip nieko nebus, nepasikeis pasaulis aplink mus, mums patiems nieko nenorint keisti aplink save. Pokyčiai visada gąsdina, tai yra faktas, bet mes gyvenam amžiuje, kada informacija yra prieinama visiems ir visada. Ir jinai, jeigu jie pradedi domėtis pastoviai, kaip sakiau, ir ugdyti jaunąją kartą, nuo pat pirmų ten mokslo dienų, ką reiškia tvarus gyvenimas. Juk tvarumas ir darnumas tai reiškia, man tokį visuotinį gėrį. Tai jeigu mes daugiau jo domėsimės, jeigu mes pradėsim galbūt nuo mažų dalykų, kaip aš apsipirkt važiuoju parduotuvę su pakeičiamais maišeliais, kaip aš neimu plastikinių pakuočių, kaip aš renkuosi tarp produktų pasiūlytų, kurie mane informuoja, iš ko jie pagaminti, tvaresni. Tai ir kalbėsime apie tai su vaikais, su platesne, su tėvais labai svarbu, ne tik vaikais, bet ir tėvais ar seneliais. Tai mes ir įgalinsim po truputį tą norą keistis, o su noru keistis ateis ir pokyčiai. Aš absoliučiai optimistiška 100%. Informatumas buvo labai gerai pasakyta. Tai ką, bent jau mano vertinimu, tai ekonomistai dar niurzga, dar spiriojasi, kažką bando čia paknibinėti, bet šiaip optimizmo yra ir atrodo, kad jo ir reikia. Tai ačiū pranešėjams ir taip pat už diskusiją. Ačiū auditorijai už klausimus ir už kantrybę, klausimą. Pabaiga galbūt pasakysiu tai, ko negalvojau, kada pasakysiu, kad gal ir gerai, kad rytoj ne šeštadienis, kad dabar leisim šiandien dar toms mintims, idėjams susigulėti truputėlį, o rytoj iš pat ryto atėję galim ir pagalvoti, kągi darysim su tuo, ką turime daryti, o rytoj dar darbo diena. Tai nuo to galėtumėm ir pradėti tą rytą. Ir kągi, mano laikas tikrai baigėsi, ačiū visiems. Iki kitų kartų, nes matosi, kad klausimų liko. Kągi, ačiū diskusijos dalyviams už gyvą, informatyvę diskusiją, arba, kaip Aurelijus įvardijo, vertingiausią konferencijos dalį. Ir ačiū visiems pranešėjams abiejų dalių, ačiū už jų įdomius pranešimus. Taip pat dėkoju visiems jums dalyvausiems čia gyvai. Dėkui stebėjusiems ir mus internetu. Ir kągi, 5. Lietuvos banko ekonomikos konferencija jau visiškai priartėjo prie pabaigos. Žaliasis kelias, jisai, iš to, ką šiandien girdėjome, panašu, kad esame dar tik tai jo pradžioje ir judame dar ne tokiu jau ir dideliu greičiu, matant būsimus tikslus ir terminus. Tai išties tikime, kad šiandien išsakytos įžvalgos, nuomonės, tyrimai ir realaus gyvenimo pavyzdžiai taip pat prisidės prie Lietuvos klimato kaitos politikos formavimo taip, kad pavyktų ir siekti ilgalaikio ekonomikos žaidimo tikslų ir kartu įveikti trumpalaikius sunkumus šiame kelyje. Tiek iš mūsų šiandien. Jei kažką praleidote, tai įrašą bus galima rasti mūsų interneto svetainėje. Taip pat vis dar galite išsakyti savo nuomonės ir pasiūlymus, pastebėjimus komentarų skiltyje. Tai padeda mums augti. O jums visiems linkiu likti sveikiems, nepamiršti tvarumo aspekto kasdieniai veikloje, kasdienybėje ir susitikime kitų metų Lietuvos banko ekonomikos konferencijoje. Ačiū ir iki.